Gerbiami kolegos, sutiksėjo laikas, 14 valanda, pradedam kovo 14 dienos vakarinį posėdį. Registruojamės. Užsiregistravo 53 Seimo nariai, tai tuomet pradedame popietinį darbotvarkę ir pirmuoju popietinės darbotvarkės klausimu 14P3447 klausimas Seimo nutarimo dėl Alės Bukavinienės atleidimo iš Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėjo pareigų projektas pranešėjas Respublikos prezidento vyriausiasis patarėjas Andrius Kabišaitis, prašau. Respublikos prezidentas, vadovaudamasis Lietuvos Respublikos konstitucijos 84 straipsnio 11 punktų, 112 straipsnio 2 ir 5 dalimis, 115 straipsnio 2 punktų, Lietuvos Respublikos teismų įstatymo 90 straipsnio 1 dalies 2 punktų, 3 ir 7 dalimis, atsižvelgdamas į Teisėjų tarybos 2024 metų sausio 16 dienos nutarimą, teikia Lietuvos Respublikos Seimui atleisti Alę Bukavinienę iš Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėjo pareigų pasibaigus įgaliojimų laikui. Įgaliojimų pabaiga 2024 metų gegužės 6 dieną. Dėkui. Jūs nori paklausti Valdemaras Valkiūnas? Gerbiamas pranešėjau. Taip ir nesupratau, kodėl atleista taryba nusprendė čia ar kaip prievarta, ar koks suokalbis, ar žmogus pas, tai nėra pagrindo mums balsuoti, kad atleisti, nes nebuvo argumentų pakankamai. Tai argumentai yra įgaliojimų pabaiga. Įgaliojimų pabaiga yra numatyta įstatyme. Tai kiek metų, kad įgaliojimai pasibaigė, pratesti ar negalima, ar kaip yra, kodėl? Nu, išaiškinkit. 65 metai yra įgaliojimų pabaiga ir jie yra numatyti įstatyme. Konstitucinis teismas yra paaiškinęs, kad pratesti įgaliojimų teisėjai negalima yra. Ačiū, gerbiamas pranešėjau. Rodos, jūs atsakėte į klausimus, tik jūs įtikinote. Pateikimo stadijoje dėl motyvų nėra užsirašysiu kalbėti. Svarstymo stadijoje, ar galim patarti po pateikimo bendrų sutarimų nutarimui, nematau prieštaraujančių. Galima svarstymo stadijoje nėra užsirašysiu kalbėti diskusijoje dėl motyvų. Taip pat nėra, ar galima pritarti bendrų sutarimų po svarstymo stadijos, prieštaraujančių nematau pritarta, priėmimo stadijoje, tuomet dėl pirmo straipsnio tikiuosi galima bendrų sutarimų, kad atleisti Alę Bukavinienę iš aukščiausio teismo teisėjo pareigų pasibaigus įgaliojimo laikui, ar galima bendrų sutarimų, prieštaraujančių nematau pritarta, antrasis straipsnis nustatyti, kad šis nutarimas įsigaliojo nuo 24 gegužės 6 dienos. Ar galim bendrų sutarimų? Prieštaraujančių nematau. Dėl viso tuomet apsispręsim balsavimą numatytų metu. 15.30 numatytas balsavimo laikas. Ir taip pirmininkauju, bet neišmušite iš vėžių. Tai toliau einame prie antrojo klausimo, tai yra 14P3448 Seimo nutarimo dėl pritarimo skirti Giedrę Česnienę Lietuvos apeliacinio teismo teisėją. Taip pat pranešėjas Respublikos prezidento vyriausiasis patarėjas Andrius Kabišaitis, prašau. Respublikos prezidentas, vadovaudamasis Lietuvos Respublikos konstitucijos 84 straipsnio 11 punktų, 112 straipsnio 3 ir 5 dalimis, atsižvelgdamas į Teisėjų tarybos 2024 metų sausio 16 dienos nutarimą, teikia Lietuvos Respublikos Seimui pritarti Giedrės Česnienės skyrimui Lietuvos apeliacinio teismo teisėjai.
Giedrė Česnienė yra patyrusi ir itin kompetentinga teisėja, kurią kolegos apibūdina kaip reiklę, pasižyminčią plačią profesinę erudiciją ir kartu taktišką bei dėmesingą. Pretendentė pripažinta viena iš tinkamiausių 6 balsais už iš 6 balsavusių pretendentų į teisėjus atrankos komisijos narių. Nuolatinė teisėjų veiklos vertinimo komisija, teisėjos Giedrės Česnienės profesinė veikla ir teisinio darbo kokybė pripažino labai gera. Kaip minėta, pretendentė yra patyrusi teisėja. Nuo 2009 metų sausio iki 2020 metų kovo mėnesio ją teisėjo pareigas Vilniaus miesto apylinkės teisme. Iki 2012 metų gruodžio 31 tai buvo Vilniaus miesto 3 apylinkės teisme. Nuo 2013 metų iki 2018 jį buvo šio teismo pirmininko pavaduotoja. Nuo 2020 metų kovo mėnesio iki šiol eina Vilniaus apygardos teismo teisėjo pareigas ir nuo 2020 metų liepos mėnesio iki šiol yra šio teismo civilinių bylų skyriaus pirmininkė. Giedrė Česnienė išsilavinimą įgijo Vilniaus universiteto teisės fakultete, moka kelias užsienio kalbas. Teisėjo kvalifikacija kelia tiek nacionaliniuose, tiek tarptautiniuose mokymuose ir kvalifikacijos kelimo renginiuose. Yra Lietuvos Respublikos teisėjo asociacijos narė. Teisėja Giedrė Česnienė dalyvauja ir kitose profesinio gyvenimo srityse. Aktyviai dalyvavo teismų informacinės sistemos Liteko naudojimo ir plėtros darbo grupėje, buvo teisminės mediacijos komisijos narė, iki šiol teikia pasiūlymus dėl teisminės mediacijos instituto tobulinimo. Dalyvavo įgyvendinant civilinio ir civilinio proceso kodeksų bei kitų teisės aktų reguliuojančių asmenų neveiksnumo ir riboto veiksnumo instituto pakeitimus. Bendradarbiavo rengiant studiją teisėjų elgesio ir įvaizdžio socialinė percepcija. Nuo 2019 metų yra Lietuvos Respublikos civilinio kodekso priežiūros komiteto narė. Taigi, vertinus teisėjos Giedrės Česnienės kompetenciją, dalykinės ir asmeninės savybės, akivaizdu, kad ji yra pasirengusi siekti teisėjo karjeros ir tapti Lietuvos apeliacinio teismo teisėja. Respublikos prezidentas ragina Seimą balsuojant už pritarti Giedrės Česnienės skyrimui Lietuvos apeliacinio teismo teisėja. Dėkui. Ačiū pranešėjai. Klausimų. Aš suprantu, kad klausimai bus... Pranešėjai. Tai ačiū. Pranešėjai dabar kandidatė ponia Giedrė Česnienė, prašom į tribūną. Jūsų prisistatymui tiek, kiek jūs pasirinksit laiko ir vėliau klausimai jums iš kolegų Seimo narių. Labai diena, gerbiami Seimo nariai, posėdžio pirmininkė. Esu dėkinga už galimybę jums prisistatyti kaip kandidatė į Lietuvos apeliacinio teismo civilinių bylų skyriaus teisėjo pareigas. Ačiū prezidento patarėjui už mano biografijos faktų pristatymą. Jų nekartodama norėčiau akcentuoti tuos aspektus, kurie lėmė mano apsisprendimą siekti tolesnės teisėjo karjeros. Savo kaip teisininkės kelią pradėjau dar 1998 metais vykstant ypač aktyviam Lietuvos teisėkūros procesui. Mano studijų metais buvo priimta daug svarbių teisės aktų, tame tarpe ir civilinis kodeksas, civilinio proceso kodeksas, kurie iki šiol kasdieną yra mano kasdieninio darbo įrankiai. Pradėjusi praktinę veiklą kaip teisininkė, subrendau kartu su augančia Lietuvos teisės sistema, tarptautinės ir Europos Sąjungos teisės aktų integracijoje. Pradėjusi dirbti teismuose, supratau, kad teisėjo profesija yra ta, kuri leidžia nenutolti nuo jaunatviško idealizmo, kuris atvedė mane į teisės studijas. Ir iki šiol kiekvieną dieną savo darbe matau be galo daug prasmės. Dirbu nelengvą, bet tikrai man labai įdomų darbą, kurį suprantu kaip tarnystę valstybei. Ir svarbiausia žmogui. Teisėja dirbu jau 15 metus, visą šį laiką nagrinėjau būtent civilinės bylas. Esu sukaupusi nemažai patirties, nagrinėdama ginčius tiek pirmąją instanciją, tiek apeliacinės instancijos tvarka. Be to, teismuose jau vadovaujančias pareigas
Ir ši patirtis, einant vadovaujančias pareigas tiek vienos, tiek kitos instancijos teismuose, dalyvavimas įvairiose darbo grupėse dar labiau plėtė mano supratimą ir požiūrį. Išsiugdžiau gebėjimą ir poreikį atliepti dinamiškus visuomenėje vykstančius procesus. Esu disciplinuotas žmogus, dirbu pakankamai operatyviai, bet svarbiausia man yra darbo kokybė. Bėgant metams ir kaupiantis patirčiai jaučiu norą ir pareigą giliau ir plačiau prisidėti prie Lietuvos teisminės praktikos raidos, prie to, kad teismų priimamų procesinių sprendimų kokybė keltų kuo mažiau abejonių, kad juose dėstoma argumentacija būtų glaustesnė, aiškesnė, labiau suprantama kiekvienam juos skaitančiam. Esu įsitikinusi, kad tai vienas svarbiausių pasitikėjimo teismais faktorių. Tikiu, kad galiu būti naudinga, dirbdama Lietuvos apeliacinio teismo civilinių bylų skyriuje. Prašau jūsų pritarti mano kandidatūrai. Ačiū, gerbiama Giedrė. Jūsų paklausti nori porą kolegų. Pirmasis Valdemaras Valkiūnas, prašau. Ačiū, pirmininkaujantį. Čia prezidento patarėjas labai greitai išvardino, kas buvo, kaip nekrologą perskaitė, bet kas bus ateityje. Ar jūs turit jau pasiūlymų Seimui, ką reikės keisti, nes jūs sakot, labai jaunatiškas idealizmas neišblėso, kaip matau, jūsų, jeigu tikėti jūsų pasisakymais ir tarnauti, aišku, čia būti tarnu, tai gal ir nelabai gerai, bet su tuo idealizmu sunku. Dinamiškai vyksta gyvenimas, disciplinuotai dirbate ir dirbsite. Tai ar turite pasiūlymų mums Seimui jau pakeisti įstatymus, 2, 3 ar 4, ką jūs turite tą kraitį, kurį atsinešite ateinant į šį darbą? Ačiū už klausimą. Esu praktikė, teisėja. Tiesiogiai teisėkūros procesuose nedalyvauju, bet mes kaip teismų bendruomenė ir man tenka tame dalyvauti, neretai teikiame pasiūlymus susijusius su galimybe operatyviau nagrinėti bylas, prisidėti prie geresnių procesų ir visuomeniai aktualesnių procesų vykstančių teismuose. Tai visada būčiau už visų funkcijų, kurios teismams nebūdingos, atsisakymą ir perdavimą kitoms institucijoms. Manau, kad dar yra terpės, nepaisant to, kad jau yra ir nemažai darbų padaryta, kai kuriuos ginčius perduoti iki teisminio nagrinėjimo stadijai tam, kad į teismą ateitų tik tie ginčiai, kuriuos iš tiesų teismai ir turėtų spręsti. Dėkui, klausia ponas Kipenis, prašau. Dėkuoju. Na, gerbime pretendentė, bet mes dabar girdėjome, kad 65 metai yra ta riba, po kurios jau jums teks savo darbą apleisti. Ir vat jūs tokia vat energinga, ko gero jaunatviška, tą ir išlaikysite ir staiga jums bus pasakyta, kad laikas baigti, eikite pailsėti. Ar jūs su to sutiksite? O jeigu ne, vakar buvo Seime konferencija, kur apie tai kalbėjo, apie sidabrinę ekonomiką. Dabar valstybė žmonės sensta ir reikia galimai išlaikyti juos darbo vietose. Tai ar nemanote, kad reikėtų pataisų, kad tie žmonės, kurie rūpinosi sveikata, yra energingi, jie gali tęsti savo darbą, mes negalime jų varyti iš darbo, kai jis yra jų patirties, išminties, jėgų žydėjime. Vat kaip jūs į tai žiūrite, ir vakar kaip tik buvo siūloma įstatymus taisyti, kad žmonės, kurie rūpinosi sveikata, yra energingi, savo darbą galėtų tęsti. Vat jūs už tai. Ačiū. Ačiū už klausimą. Sutinku, kad gerėjant apskritai gyvenimui visuomenės ir daugiau žmonių išlaikant sveikatą ir kokybišką gyvenimą, kyla tokie klausimai natūralu. Suprantu ir tai, kad senstant mūsų visuomeniai pensinio amžiaus klausimas yra tas, apie kurį ir jūs diskutuojate.
Tikiu, kad ta diskusija gali pasiekti ir teismų įstatymę nustatytą teisėjo įgaliojimų ribą. Tai jau politinės valios klausimas. Asmeniškai dar negalvoju apie išėjimą į pensiją, galvoju apie darbą. Ačiū, pretendentė, jūs atsakėte šiame etape visus klausimus. Galite prisėsti tuomet. Ačiū. Prašau. Pagrindinis komitetas, Teisės ir Teisėtvarkos komitetas, siūloma svarstyti kovo 26 dieną ir dėl pateikimo stadijos apsispręsim balsavimo numatytų. Taip, toliau einame į 2-3 darbotvarkės klausimas, Seimo rezoliucijos projektą dėl Ukrainos ir čia pranešė Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, prašau. Dėkuoju, gerbiamų posėdžio pirmininkė, mėly kolegos. Prieš kelias savaitės minėjome antrasias Rusijos neteisėtos ir neišprovokuotos brutalios plataus masto invazijos į Ukrainą metinės. Prieš 10 metų, 2014 metais, pradėtas karas prieš Ukrainą, 2022 metų vasario 24 virto dar didesnė tragedija. Jau nusinešusi tūkstančių žmonių gyvybės, sudaužiusi milijonų žmonių likimus, padariusi neįkainuojamų nuostolių Ukrainos ūkiui, užgrobusi dalį šalies teritorijos bei supurčiusi tarptautinės sistemos pamatus. Nuo pirmosios Rusijos neteisėtos, neišprovokuotos ir nepagrįstos invazijos į Ukrainą dienos, kurią remia ir dalyvauja Baltarusija, Seimas išreikšdamas tautos valią vienareikšmiškai rėmė Ukrainą jos kovoje. Tai liudija ir gausus skaičius Seimo priimtų rezoliucijų Ukrainos kovai paremti. Vien nuo 2022 metų vasario 24 dienos jų priimta 14. Savo rezoliucijomis ir iniciatyvomis Lietuvos Respublikos Seimas dažnai buvo tarptautinių politinių procesų prieš akyje, tiek raginant Ukrainai suteikti Europos Sąjungos kandidatės statusą, o vėliau pradėti dėrybas dėl narystės Europos Sąjungoje, tiek telkiant Ukrainai karinę pagalbą ir kitais atvejais. Seimo ir visos Lietuvos lyderystė pripažino ir šioje salėje viešėjęs ir kalbėjęs Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis. Svarbu pabrėžti, kad visos šios rezoliucijos sulaukė visuotinio Seimo narių palaikymo ir tai neabejotinai taps ryškiu šios kadencijos Seimo palikimu. Neseniai Seime viešėjusi Verchovnos Rados pirmininko pavaduotojo vicepirmininkė Olena Kondratiuk akcentavo du klausimus, kurie dabar ypatingai aktualūs. Neteisėtai ir priverstinių Ukrainos vaikų perkelimą į Rusiją ir Baltarusiją, bei šį sekmadienį kovo 17 dieną rengiamus, taip vadinamus Rusijos prezidento rinkimus, kuriais be kita ko bus siekiama įteisinti laikinai bei neteisėtai okupuotas ir aneksuotas Ukrainos teritorijas. Tai neabejotinai svarbus klausimai reikalaujantis atitinkamų Seimo pozicijų. Tačiau yra ir daugiau temų, kuriomis svarbu išreikšti Seimo politinę valią ir pakartoti ar atnaujinti anksčiau priimtas pozicijas. Artėja NATO aukščiausio lygio susitikimas Vašingtone, bet sąjungininkų tarpe vis dar trūksta valios pakviesti Ukrainą narystę į NATO. Praėjusių metų pabaigoje Europos Sąjunga priėmė istorinį sprendimą dėl Ukrainos dėrybų dėl narystės Europos Sąjungoje pradžios, tačiau vis dar trypčiojama ir šioje srityje. Europos Sąjunga jau pradeda svarstyti 14 sankcijų Rusijai paketą, tačiau praėjus daugiau nei 2 metams nuo invazijos į Ukrainą pradžios, sankcionuotos prekės ir toliau randa landas į Rusiją. Ir bent kol kas nesugebėjo strategiškai susilpninti Rusijos ekonomikos ir jos karinio pramoninio komplekso. Rusija pastatė savo ekonomiką ant karo bėgių, o Europos Sąjunga tik dabar susisgribo pradėti didinti gynybos sektoriaus gamybinius pajėgumus. Rusijos karinės išlaidos šiais metais sudarys maždaug 1/3 valstybės išlaidų, o dauguma Europos Sąjungos valstybių ir sąjungininkų kol kas vis dar ieško politinės valios padidinti karinę paramą Ukrainai bent iki 0,25% nuo bendrojo vidaus produkto, ko remiantis skaičiavimais užtektų perlaužti karo trajektoriją. Naujausiais paskaičiavimais sunaikintai Ukrainos infrastruktūrai atstatyti jau reikės beveik 500 milijardų eurų, o ta suma auga su kiekviena nesustabdyta Rusijos agresijos diena. Tačiau tarptautinė bendruomenė iki šiol
nerado susitarimo dėl 300 milijardų eurų įšaldyto Rusijos turto panaudojimo Ukrainos atstatymui. Tarptautinis baudžiamasis teismas išdavė Rusijos prezidento Vladimiro Putino arešto orderį dėl atsakomybės už karo nusikaltimą, neteisėtą vaikų deportaciją ir perkelimą iš Ukrainos į Rusiją. Tačiau Vladimiras Putinas vis dar vyksta užsienio vizitų ir toliau juos planuoja. Tarptautinės pastangos siekiant užtikrinti visapusišką atsakomybę, atskaitomybę už karo nusikaltimus ir kitus sunkius tarptautinius nusikaltimus įvykdytus Rusijos agresijos kare prieš Ukrainą, kol kas iki galo nevirto konkrečių rezultatų dėl specialaus tarptautinio tribunolo įsteigimo. Atsižvelgiant į šiuos mano išvardintus motyvus ir klausimus, teikiu vieną bendrą Seimo rezoliuciją dėl visapusės paramos Ukrainai ir tikiuosi Seimo palaikymo ir taip pat norėčiau padėkoti visiems kolegoms, visų frakcijų seniūnams, bei taip pat visiems pasirašiusiems, parėmusiems šią rezoliuciją, šios rezoliucijos tekste išsakytus punktus ir žinoma, mielai atsakysiu jūsų klausimus. Ačiū gerbiama pirmininkė, pranešėja. Jūsų paklausti nori būrelius kolegų. Pirmasis Arminas Lydeka. Ačiū labai gerbiama pirmininkė, gerbiama Seimo pirmininkė. Ačiū Jums už pristatymą šios rezoliucijos ir už iniciatyvą paruošti tokią svarbę ir tikrai aktualiems klausimams skirtą rezoliuciją. Naudojusi progą pasididžiuoti, kad mūsų Seimo pirmininkė yra tokia aktyvi užsienio politikos srityje, tarptautinių santykių srityje ir tikrai tuo galim visi didžiuotis. Rezoliucijoje, manau, labai teisingai jūs įgarsinot visas Seime priimtas rezoliucijas, tai yra ką Seimas iki šiolį yra nuveikęs, siekdamas pasmerkti tą brutualų, agresyvų Rusijos elgesį Ukrainoje ir visapusišką mūsų paramą Ukrainai. Bet klausimas būtų susijęs su tuo, ar nemanot, kad reikėjo galbūt rezoliucijos pradžioje įgarsinti ir tarptautinės teisės aktus, tarptautinių organizacijų priimtus sprendimus, kaip tarptautinio baudžiamojo teismo, teisingumo teismo, jungtinių tautų, Europos parlamento, Europos tarybos priimtus tam tikrus dokumentus, teisės aktus, rezoliucijas, kurios demonstruoja mūsų pozicijos tapatumą su mūsų Seimo tapatumą šiuose sprendimuose su šiais tarptautinės teisės aktais. Ačiū. Dėkuoju, gerbiamas kolega, už įvertinimą ir už klausimus. Iš tiesų svarstėme apie tai, bet tiesą pasakius, iš praktinių, pragmatinių sumetimų, būtent tų, jog tarptautinių pareiškimų, rezoliucijų yra pakankamai didelis skaičius ir na, jis nuolat pasipildo, net ir šiomis dienomis užsienio reikalų komitetų pirmininkai paskelbė taip pat pareiškimą, kuris mūsų rezoliucijos kontekste yra taip pat aktualus. Tai aš sakyčiau, kad mes svarstydami šią rezoliuciją ir balsuodami dėl jos galime turėti mintyje, kad jis stovint labai tvirto pagrindo tarptautinės teisės, pagrindo ir kitų demokratinių parlamentų priimtų dokumentų ir na, būtent tas pasirinkta forma, jog yra išvardytos mūsų Seimo iki šiol priimtos rezoliucijos, vienbalsiai priimtos, manau, mums taip pat na, duoda tokios jėgos ir tvirtą pagrindą kalbėti apie tai, kokią brėžėme trajektoriją ateičiai ir žinoma, kokią brėžėme trajektoriją puikiai suvokdami, jog esame rinkiminėme periode ir laimiai paramos Ukrainai klausimas yra mus visus vienijantis klausimas, tuo aš labai džiaugiuosi ir manau, kad tą kaip labai didelę vertybę privalome išlaikyti. Ačiū. Dėkui, klausia Dainius Kepenis. Dėkuoju. Na, nėra abejonių, gerbiamoji pirmininkė, kad mes padedame ir turime padėti kenčiantiems Ukrainos žmonėms ir mes tą ir darome, mes juos čia apgyvendinam, suteikiam darbą, remiame atstatymo darbus Ukrainoje, bet jūs dabar kalbate apie karinę pagalbą. Ir štai čia prieš kelias dienas girdžiu interviu, trys Lietuvos europarlamentarai vat, šneka apie Makrono pasiūlymą žengti į Ukrainą. Jie visapusiškai remia šitą pasiūlymą ir jisai labai atitinka štai jūsų rezoliucijos
tekstą. Sakykite, ar jau mes jau turime tą datą, kada mes žengsim tą žingsnį? Nežiūrint į Stoltenbergo pasakymą, kad ne, nebus, bet mes matome, kad jau savarankiškai tą norim daryti. Tai kada numatoma tą daryti ir kaip mes tai įsivaizduojame? Ačiū. Kolega, aš siūlyčiau neįdėti į rezoliuciją žodžių, sakinių ar teiginių, kurių joje nėra. Ir jūs referuojate į visai neseną prezidento Makrono pasisakymą, kurį taip pat vertėtų neinterpretuoti, o remtis būtent tuo, kas buvo pasakyta. Buvo pasakyta apie tai, jog kalbama apie mokymus, ne karinius veiksmus. Taigi tikrai siūlyčiau nekelti panikos, neskleisti dezinformacijos, ypatingai šioje salėje, kur mūsų žodžiai jie tikrai sklinda plačiai ir neturėtumėme gąsdinti, o kaip tik turėtume stiprinti pasitikėjimą tiek mūsų pačių visuomenės žmonių, tiek ir mūsų sąjungininkų, partnerių ir brolių ir seserų Ukrainoje. Dėkui, klausia Žygimantas Pavilionis. Ačiū labai, pirmininkė, aš irgi norėčiau prisidėti prie Armino padėkų dėl jūsų lyderystės šiame procese. Jūs buvote viena iš tų Seimo pirmininkų, kuri pirmoji Ukrainą ir aplankė. Jūs pirmoji sukūrėte NATO parlamento lyderių formatą, kuris atrodo bus pakartotas prieš Vašingtono susitikimą. Ir tikrai 23 užsienio reikalų komiteto pirmininkai, atstovaujantis visas spalvas, labai panašų pareiškimą jau priėmė. Bet ar jūs galėtumėt kolegom, kurie matyti nelabai supranta, kodėl vis dėlto tas parlamento vaidmuo yra svarbus, žadint tautas dėl Ukrainos, jeigu čia toks vyriausybių ir prezidentų reikalai, kariniai reikalai, kodėl parlamentai turi, atrodo, kartais virpint orą ir kodėl tai yra reikšminga? Dėkoju už klausimą. Aš manyčiau, kad šiame etape, kuomet Europos žemynė po antrojo pasaulinio karo pirmąjį kartą vyksta karas, dėja, parlamentai, visi demokratiniai parlamentai turi labai svarbią misiją. Ir ta misija yra susijusi ir su tuo, jog būtent parlamentuose priimami galutiniai sprendimai dėl gynybos lėšų skiriamų, dėl paramos humanitarinės, dėl paramos praktinės ir kitokios mūsų kenčiantiems broliams ir seserims Ukrainoje. Taigi parlamentų vaidmuo iš tiesų yra labai padidėjęs ir, manau, visiškai pagrįsta, kad ir mūsų parlamentas, ir parlamentarai labai aktyvus yra būtent politinėje diplomatijoje, parlamentinėje diplomatijoje, nes būtų visiškai nesuvokiama, jeigu mes užsidarytume tik tai vidaus politikoje, ignoruodami kontekstą, kuris svarbus ne tik mums, bet ir svarbus kiekvienam Lietuvos žmogui, kiekvienam Lietuvos piliečiui. Tai aš manau, kad mes galime tik tai pasidžiaugti ir pasididžiuoti, kad veikiame turėdami visišką Lietuvos žmonių mandatą, kuriems įvykiai Ukrainoje, solidarumas su Ukraina taip pat yra labai labai svarbus, ką matome nuo pat pirmosios pilno masto karo dienos ir iki šiol. Ir tikiu, matysime tiek, kiek reikės, kol Ukrainai pasiseks išstumti agresorių iš savo žemių. Dėkui. Dėl vedimo tvarkos, Dainius Kepenis. Aš girdėjau apie interpretacijas. Bet jūs turbūt žinote, kad jūsų partijos narys Petras Auštrevičius kartu su Kubiliumi ir Oleku, va čia pat, duoda interviu Briuselį ir sako, mes turime suteikti karinę pagalbą. Vat palaiko Makroną ir ten turime įvesti. Tai kokia ši interpretacija? Aš girdžiu, ką jie sako, jūs sakote interpretuoja. Gerbiamas kolega, atrodytų, kad jūs tokia puolamąja intonacija kalbate su manimi, nors iš tikrųjų pulti tikrai nėra. Ir manau, kad nėra ko ieškoti konflikto ten, kur jo neturime. Lietuvos Respublikos Seimas labai nuosekliai ir nuolat daro žingsnius, konkrečiai palaikydamas Ukrainą. Ir aš siūlau to laikytis. Tas mūsų sutarimas ir susitelkimas yra nepaprastai svarbus. Dėkui ir greičiausiai paskutinis klausimas Mindaugas Puidokas, nes jau su ką ko laikas klausimą. Prašau. Tai aš norėčiau jūsų paklausti, ar jūs stebite ir matote, ką šiuo metu
kalba NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas, ką kalba Jungtinės Amerikos valstijos, ką kalba ta pati Jungtinė karalystė ir jos užsienio reikalų ministras Cameronas, kalbėdami apie tai, kad būtent Ukrainai pagalba turėtų būti teikiama ne Ukrainos teritorijoje ir kad tiek kariai instruktoriai neturėtų būti siunčiami į jos teritoriją, nes tokio poreikio ir Ukrainai dabar nėra. Ir kitas klausimas, kodėl rezoliucijoje nieko nekalbama apie tai, ką nors apie tai labai aiškiai kalba greičiausiai būsimas Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Donaldas Trumpas, popiežius Pranciškus ir kiti. Ir akivaizdu, kad visi karai anksčiau ar vėliau baigėsi prie derybų stalo. Tai vis tik tai Lietuva kaip maža šalis turėtų ieškoti ir tokio sprendinio savo rezoliuciją, o ne vien karinių priemonių. Dėkui. Gerbiamas kolega, man susidaro įspūdis, galbūt klaidingas, pataisykite mane, kad jūs neskaitėte rezoliucijos teksto, kadangi jame jūsų minėti klausimai nėra nagrinėjami. Tačiau aš pasakysiu taip, taika yra be jokios abejonės siekinys ukrainiečių sąlygomis pagal prezidento Zelenskio 10 punktų planą. Ir aš ne tik seku, bet ir visai neseniai Vašingtone lankiausi, kur buvau susitikusi ir su kongreso pirmininku, mačiau ir prezidentą Emanuelį Makroną visai neseniai Prancūzijoje, ir su kitais parlamentų pirmininkais, tiek iš Ukrainos ir iš kitų šalių, nuolat bendrauju, palaikau ryšį ir džiaugiuosi, kad demokratinio pasaulio ir ypatingai Europos nusiteikimas palaikyti Ukrainą yra tvirtas ir kad vyrauja suvokimas, jog Ukrainoje sprendžiasi viso mūsų žemyno likimas ir šitą brutalią agresiją mes privalome sustabdyti. Ačiū. Ačiū pirmininkė, laikas šiam klausimui išseko, taigi dėl rezoliucijos 14.3.5.4.3 pateikimo stadijoje motyvams užsirašysiu nėra, einame į svarstymo stadiją, diskusijoje irgi nėra užsirašysiu, tuoj mums dar nerodo, bet tuoj pamatysim matyti ekrane tikrąją padėtį. Taip, tai Vilius Semeška ir tuomet Giedrius Surplys, prašau. Dėkoju, posėdžio pirmininkė. Norėjau padėkoti taip pat ir Seimo pirmininkiai ir ne tik, tačiau tiek daugumai, tiek mažumai, kadangi šiuo klausimu, tai yra paramai Ukrainai, esame kaip niekad vieningi ir tai tikrai labai džiugina. Norėjau kolegos pacituoti profesorių Vytautą Landsbergį, ir jo žodžius pasakytus būtent apie situaciją Ukrainoje. Rusijos agresorius užpuolė Europą, mažų mažiausiai greuna ir Ameriką, pasaulio tvarką. Bet pirmas taikinys, kurį reikia sudraskyti ir suėsti, yra Europa. Ar mes priešinamės tam plėšimui į gabalus, mes kažkaip pastatome Ukrainą į frontą. Štai gal Ukraina laimės. Padėkime, kad ji laimėtų. Tada mums bus gerai. O jeigu Ukraina pralaimės, ar mes suprasime, kad mes pralaimėjome, kad Europa pralaimėjo, kad jungtinės tautos pralaimėjo, sakė profesorius. Netimdamas jūsų daug laiko, norėjau pasakyti, kad turėtume jau suvokti, kad Rusija kovojo ne prieš Ukrainą. Rusija kovojo prieš Europą, prieš vakarų civilizaciją, taip pat ir prieš mus. Todėl mūsų besąlyginė parama, mūsų parlamento parama Ukrainai, tai yra parama ir mums patiems, ir mūsų vertybėms. Dar kartą dėkoju iniciatoriams už šią rezoliuciją ir, žinoma, kviečiu ją palaikyti. Ačiū. Dėkui. Kitas diskusijos dalyvis, Giedrius Surplys, prašau. Dėkoju posėdžio pirmininkiai. Kolegos, šita rezoliucija yra savalaikė, bet ne dėl to, kad mes minime jau 2 metus, kai Rusija yra užpuolusi visą Ukrainą, minime 10 metų, kai yra aneksuotas Krymas ir kitos rytinės teritorijos Ukrainoje,
bet dėl to, kad iš tikrųjų momentas yra kritinis. Iš tikrųjų, kad Ukraina turi problemų ir nepadėdami jai mes galime pamatyti Putino saulę virš Lietuvos dangaus. Žinau, kad tai yra banalu, žinau, kad apie tai jau kalbėjome ir kalbėsime dar ne kartą. Tačiau šiandien girdėdamas dviejų kolegų klausimus Seimo pirmininkiai, aš dar kartą noriu pasakyti. Kai mes kalbam apie ginkluotą paramą Ukrainai, tai nesivelkime terminuose, neapsimeskime naivus. Ukrainai būtina karinė pagalba šaudmenimis, ginklais ir visos civilizuotos pasaulio šalis ją remia. Tai nepainiokime to su karių siuntimu, kas čia buvo bandoma padaryti, bet supraskime būtinybę tiekti ginklus, nes tai yra vienintelis būdas šiuo metu sulaukti Putino saulės patekančios virš Lietuvos. Dabar kas ta Putino saulė yra? Rezoliucija apie tai neužsimenama, bet aš atsakysiu tiem, kurie čia bando vėlgi įvelti mus į tam tikrus šventus terminus. Kas yra taika Putino sąlygomis? Tai yra atleidimas už išprievartautas moteris, atleidimas už pagrobtus vaikus, tai yra jokių tarptautinių teisių dėl sienų neliečiamumo nesilaikimas, nes už kiekvieną agresiją, už kiekvieną jėgos aktą tiesiog yra atleidžiama. Tai, ką mes dabar kalbame, kalbėdami apie baltas vėliavas, yra lūkestis, na, įsivaizduokim, kad po antro pasaulinio karo, susiklošius kitaip istorijai, mes sėdame prie derybų stalo su Hitleriu ir susitarėme dėl gražios taikos ir dėl Putino demokratijos. Dabar antras momentas, kas yra Putino demokratija, gerbėmieji. Putino demokratiją mes pamatėme taip vadinamuose rinkimuose, kurie vyks šį sekmadienį, kai tiesiog opozicionieriai yra sukišami į kalėjimus ir ten galiausiai nužudomi, kai nesvarbu, kur jie besislėptų, juos galima uždaužyti mėsos plaktuku, o paskui nunuodyti novičioku, kai galime tiesiog nekreipti dėmesio į jokias tarptautinės normas, štai čia yra ta Putino demokratija. Tai aš labai kviečiu kolegas neišplauti terminų, neklaidinti Lietuvos žmonių ir pritarti šiai rezoliucijai vienbalsiai, pasiunčiant signalą dar kartą, kad Lietuva yra budri, Lietuva yra aktyvi ir Lietuva bus su Ukraina iki pergalės. O pergalė bus pasiekta tuo met, kai taika stos Ukrainos ir viso civilizuoto pasaulio sąlygomis. Apie tai ir kalbama šitoje rezoliucijoje, kuriai labai kviečiu pritarti. Ačiū. Dėkui kolegai Giedriui. Priėmimo stadija. Turim motyvams, tuoj užsikurs technika, už, motyvams, už, Žygimantas Pavilionis, prašau. Aš galbūt norėčiau pakartot ir savo pavaduotojų komitete žodžius, prašydamas vieningai balsuotų šią rezoliuciją, nes noriu primint kolegom, kad vakar mes ją tikrai įdėmiai svarstėm daugumos partijos atstovų balsais mes pritarėm vienbalsiai užsienio reikalų komitete, būtent dėl tų panašių klausimų, bandydami sukelti tą paramą Ukrainai, abu Lenkijos lyderiai neseniai lankėsi Vašingtone, būtent dėl panašių klausimų trijų Baltijos šalių premjerai lankėsi Berlyne, mūsų tikslas sutelkti tą paramą tam, kad būtų nugalėtas agresorius, nes jeigu mes to nepadarysim, jeigu sukursim tas fiktyvias taikas, dėja, gali tekti kariauti mūsų teritorijoje. Tai būkime geri, paremkime šią rezoliuciją vieningai ir pasiūskime tą žinę, nes mums dar reikia visą pasaulį dėl to sutelkti. O jeigu to nepadarysim, šie metai gali būti lemtingi. Jie gali būti ir Ukrainos didžiulių pralošimų metai, didžiulio skausmo metai ir nuo to pradės skaičiuoti skaitiklis, kada tie rusų tankai gali mus pasiekti. Dėkui, motyvam už, Vilius Ameška. Dėkuoju, posėdžio pirmininkė. Aš nesikartodamas tik dar kartą kai kuriems kolegams noriu priminti, kad Lietuva buvo pirmoji valstybė tiekusi Ukrainai karinę paramą ir mūsų prieš lėktuvinės gynybos sistemos Stinger buvo nusiųstos į Ukrainą dar prieš vasario 24 dieną.
Tai Lietuva yra viena iš aktyviausių Ukrainos karinių rėmėjų. Remime ir remsime. Ir norėjau tik pasakyti, kad jeigu laimės Ukraina, laimėsime ir mes visi. Jeigu Ukraina pralaimės, tai reiškia ir mūsų bus pralaimėjimas. Todėl pilnai labai kviečiu balsuoti už Seimo rezoliuciją. Ačiū. Dėkoju, apsispręsime balsavimo būdu 15.30, kuomet prasidės balsavimui skirtas langas. Toliau einame prie ketvirtojo popietinės darbotvarkės klausimo 14P3532 Seimo rezoliucijos dėl rusiškos ir baltarusiškos kilmės grūdų importo ES teritoriją uždraudimo projektos. Pranešėjas Viktoras Pranckietis, prašau. Gerbiami kolegos, tik ką buvo pristatyta visapusiškos paramos Ukrainai rezoliucija, kuri kalba apie paramą tame tarpe finansinę ir karinę, o kita rezoliucija yra labai su konkrečia viena priemonė, kuri galėtų, pritariant anai rezoliucijai, padėti ją įgyvendinti ir tai yra kalba apie rusiškos ir baltarusiškos kilmės grūdų importo į ES teritoriją uždraudimo. Prisiminant truputį dviejų savaičių istorijos, tai turėčiau paminėti, kad idėja parengti tokią rezoliuciją kilo praeitą savaitę, kada buvo svarstoma idėja, kaip pateikti įstatymą uždrausti į Lietuvą importuoti ir tranzitu vežti per Lietuvą rusiškos ir baltarusiškos kilmės grūdus, o po to vėl kilo tokia idėja, kad reikėtų siūlyti, kad visa Europa galėtų bendrai priimti tokį sprendimą ir tam yra reikalinga, kad Seimas rezoliuciją pareikštų savo nuomonę ir pasakytų Europai, kad mes bendrai turėtume ir galėtume veikti šią kryptimi. Rezoliucijos preambolė labai aiškiai išdėsto, į ką atsiremė šis dokumentas ir jis daug iš dalies jau ir kartojasi su ta buvusia prieš tai rezoliucija, bet reikėtų dar atkreipti dėmesį, kad rezoliucija dėl visapusiškos paramos yra parašyta panaudoti įšaldytą Rusijos turtą. Šiuo atveju Rusijos turtas keliauja per Lietuvą ir jis niekaip nėra paveikiamas. Vis tik tai jis galėtų arba nekeliauti ir neskatinami būtų rusiški verslai, kurie finansuoja karą, arba galėtų būti netgi čia ir liktų, kaip konfiskuotas turtas, gražintas Ukrainai. To rezoliucija nėra, bet čia jau mano toks siūlymas apie apgalvojimą ateičiai. Rusijai jau yra 13 sankcijų paketų yra skirta susilpninti ekonominę bazę ir apriboti jos pajėgumą vykdyti karą. Būtinybė užtikrinti maisto saugą ES ir pasaulyje mes ją turėtume užtikrinti ir išsaugoti. Tuo pačiu apsaugant ūkininkus nuo galimos krizės susijusios su grūdų importu iš Rusijos ir Baltarusijos. Ir siekdamas neskatinti Rusijos ir Baltarusijos ekonomikų, žemės ūkio ir maisto srityse, bei apriboti režimo pajėgumus vykdyti karą prieš Ukrainą, Seimas prašo, o vėliau kviečia Europos komisiją išanalizuoti galimybę uždrausti rusiškos ir baltarusiškos kilmės produktų, maisto produktų, jau čia plačiaja prasme maisto produktų, importą į Europos Sąjungą, o prireikus sureguliuoti žemės ūkio produkcijos srautus, naudoti Ukrainos žemės ūkio subjektų tiekiamą produkciją. Kitaip sakant, Europos Sąjungoje vietoj dabar patiekiamų rusiškų grūdų galima būtų priimti, nupirkti ukrainietiškus grūdus. Ir siūlo Europos komisijai apsvarstyti galimybę esant nepalankioms kainoms rinkoje taikyti intervencinio grūdų supirkimo sistemą, perteklinius grūdus superkant Ukrainoje, tai palaikant grūdų kainą, užtikrinant grūdų augintojų pajamas ir prisidedant prie pasaulio maisto programos tikslų įgyvendinimo. Paaiškinu tiem, kas galbūt neįsigilinę į intervencinius pirkimus, vien paskelbus intervencinius pirkimus, kada grūdų kaina nukrenta žemiau nei 100 eurų už toną, kaina iškart paprastai šoksta bent jau 20 eurų už toną ir tada intervenciniai pirkimai jau nebereikalingi, bet kaina būna lyg ir dirbtinai, bet pakyla.
ir tokiu būdu gali padengti išlaidas tai produkcijai užauginti. Ir ragina Europos parlamentą, ES tarybą, Europos vadovų tarybą remti rusiškos ir baltarusiškos kilmės grūdų importo į ES teritoriją uždraudimą ir bendrą ES poziciją šioje srityje. Laukiu klausimų. Dėkui pranešėjau, tikrai nemažai norinčių paklausti. Pirmasis Remigijus Žemaitaitis. Ačiū, pirmininkaujantį, gerimas Viktorai, turi tokį klausimą. Na, įsivaizduokime, dabar baigėsi karas Ukrainoje ir su Rusija. Jūsų klausimas, ar sankcijos bus Rusija atšauktos ar ne? Gal mes turėtume labai džiaugtis, kad sulaukiam karo pabaigos ir politinis procesas jis niekada nenustoja. Jeigu dabar dėl karo priiminėjame sankcijas ir įgyvendiname kažkokius tai apribojimus arba kitiem galbūt skatinimą, turiu omeny Ukrainoje, tai lygiai taip pat pasibaigus karui ir mes jo labai tos pabaigos laukiame, mes turėsime priimti vėl atstatančius ir ekonomikas, ir atstatančius netektis sprendimus politinius eigoje. Dėkui, Edmundas Pupinis. Ačiū, gerbiamas pranešėjau. Na, būdavo atveju, kuomet mes stengdavomės kai kurių šalių pozicijas derinti bendromis rezoliucijomis, tarkim, priminėti jas Seime. Kas darosi aplinkiniuose kraštuose? Iš tikrųjų, neteko kalbėti apskritai, na, Latvijai ten turbūt irgi turi tam tikrų problemų, reiškia, gal ten interesų daugiau yra, Lenkai ir kiti, kaip šiuo klausimu, reiškia, yra derinami klausimai, kadangi, na, pakliuvusi iš karto į Europos komisiją arba Europos parlamentą, iš tikrųjų kitaip žiūrima, kai yra jau ne vienas, reiškia, ne viena rezoliucija, ne vienas kreipimasis, o galbūt grupės kelių šalių. Tai kaip sekasi šioje srityje? Ačiū. Prieš 2 savaites Latvijos parlamentas priėmė įstatymą, kuriuo draudžia importuoti, bet neuždraudė tranzito. Po jų įstatymo priėmimo man kilo ta mintis ir idėja, kad mes turėtume taip pat kaip šalis paremti ir latvišką idėją, ir taip pat pareikšti, kad mes taip pat galėtume neimportuoti, bet šią rezoliuciją ir siekiame konsoliduoti visų šalių parlamentus tam, kad būtų priimtas sprendimas bendras europinis ir nereikėtų atskirom šalim uždrausti. Bet savo įstatymu mes jo tos idėjos neatsisakėme ir tas įstatymas ateis į Seimą tikėtina kitą savaitę ir uždrausime importuoti, įvežti grūdus čia. Su kitom šalim derinimas tai būtų toks, sakyčiau, atitikęs labai laiką, kada Donaldas Tuskas, Lenkijos premjeras, pareiškė pusę dienos vėliau, negu kad mes pareiškėme, kad reikia priimti tokį įstatymą. Po pusės dienos jis jau užkalbėjo, bet jis paminėjo kaip pavyzdį tik tai Latvijos priimtą įstatymą ir ta idėja skatina, kad mes turėtume padėti ir Donaldui Tuskui, kaip mūsų geram kaimynui pozityviam, padėti inicijuoti europinius sprendimus ir čia ir yra europinės iniciatyvos siekimas. Dėkui, Žygimantas Pavilionis. Ačiū labai, tikrai noriu padėkoti už iniciatyvą. Vakar svarstėm ją su jumis ir jūsų kolegomis Užsienio reikalų komitete, vieningai pritarėm, vėlgi visos partijos. Norėjau jūsų tiesiog paklausti, žinant, kad ir jūs asmeniškai turėjot puikius ryšius su ankstesnėm Lenkų ir Seimo vadovais, kaip sekasi šiandien su nauja Lenkijos valdžia, komitetais, grūdininkais palaikytos ryšius, nes būtų labai gerai, kad mes kartu su Lenkais visose frontuose būtume vienoje pusėje ir kad tų kitokių pusių ar barikadų tarp mūsų neatsirastų. Praeitą kadenciją, atstovaujant Seimui, susitinkant Lenkijoje su skirtingu ir priešingų partijų atstovais, aš buvau sulaukęs priekaištų, kodėl susitinku su ta kita partija. Aš tada labai aiškiai atsakiau ir vienai, ir kitai partijai. Mūsų partneris yra Lenkija, ne atskiros Lenkijos partijos. Užsienio politikos tęstinumas mums yra nepaprastai svarbus ir ta jėga, kokia yra Lenkijoje, ji yra gera. Jūs labai laiku pataikėte. Už vakar gavau knygą iš buvusio Seimo pirmininko Marek Kuščinskį, jo politinės veiklos aprašymą. Ir jis su pasididžiavimu pirmajame puslapyje įrašė, kad mūsų kadencijai praeitai yra pavykę pasiekti gerų santykių arba atlikti daug gerų bendrų darbų. Manau, kad ir dabar tie geri bendri darbai gali tęstis. Mes susisiekėme su Lenkijos
Žemės ūkio komiteto, komisija pas juos vadinasi, pirmininku susisiekiau, pasikalbėjom su juo ir sutarėme. Kovo, tai yra balandžio 5 dieną, manome surengti čia Lietuvoje, jiems neutralioje žemėje, ukrainiečių ir Lenkijos atstovų susitikimą, Žemės ūkio asocijuotų organizacijų atstovų ir komitetų pirmininkų. Ir komitetų pirmininkų tą susitikimą ir visų šitų žmonių. Lenkijos komiteto pirmininkas paprašė manęs moderuoti kaip neutralios šalies. Tai aš manau, kad tą iniciatyvą mes jų priėmėm. Ir tokiu būdu mes kūrėme žinę Lenkų ūkininkams, kad mes dirbame vieną linkme su jais ir kad jų pastangos prie sienos, jos nenueina veltui, bet jos turbūt nebūtinai turi būti ten eikvojamos jėgos tam, kad užtikrintume normalią prekybą, užtikrintume nediskriminaciją mūsų ūkių ir Lenkijos ūkių. Ir tokiu būdu tas bendradarbiavimas yra tęsiamas dabar kitame lygmenyje, bet jis yra ir giliai politinis, ir labai ekonominis. Dėkui, klausia Kazys Tarkevičius. Taip, gerbiamas pranešėjau. Taip, balandžio 5 mes planuojame susitikti ir susitiksime Vilniuje, tai Ukrainos, Lenkijos, Lietuvos komitetų vadovai, greičiausia dalyvaus ir ekonomikos komitetų vadovai iš visų šalių, taip pat dalyvaus ir ūkininkai, tiek Lietuvos, Ukrainos ir Lenkijos, ir tas susėdimas prie bendro stalo, galvoju, yra geras tai signalas, kad mes ir dabar jam ruošiame. Ši rezoliucija bus tas pirmas žingsnis, bet ar jūs negalvojat, kad tam susitikime galima dar būtų pagalvoti ir apie visų ateitį, nes per mažai nebus visų Baltijos valstybių kažkokia bendra rezoliucija dėl tolimesnių kelių, kaip atlaisvint maisto tiekimą ir užkirst būtent maisto būtent iš Rusijos kelius į tą pačią Europą, kur dabar skaičiais įspūdingai atrodo, tie skaičiai, kiek eksportuojam iš Rusijos į Europą. Ačiū, puikiai idėja ir galėtume galbūt naudoti netgi ar Baltijos šalių, ar Baltijos ir Šiaurės šalių formatą tai idėjai įgyvendinti. Turiu padėkoti Jums, Kazys Tarkevičiau, už tai, kad prisidėjote visur prie šitų idėjų dabar jau įgyvendinamų čia mūsų Seime ir už organizavimą susitikimo su ukrainiečiais. Man taip teko lenkiškoji pusė, jum ukrainietiškoji pusė, bet manau, kad bendras rezultatas turės būti ne tik lietuviškas, bet ir europinis, ir išplėstas. Ir jūsų pasiūlymą galėsime aptarti, apsvarstyti ir galbūt sutelkti visas Baltijos šalis, o galbūt ir NB8 plus Lenkija. Dėkui, klausia Arminas Lydeka. Ačiū gerbimą pirmininkę, gerbimą posėdžio pirmininkę, gerbimas pirmininkė, gerbimas Viktorai, noriu Jums padėkoti už šią iniciatyvą, labai savalaikę iniciatyvą ir už kokybiškai paruoštą rezoliuciją. Balsuosiu už, remsiu ją ir kviečiu visus Seimo narius balsuoti už šią rezoliuciją. Manau, kad tekstas tikrai labai tvarkingai sudėliotas ir noriu atkreipdėmėsi į vieną rezoliucijoje išsakytą mintį, vieną teiginį, netgi perskaitau, cituoju. Kviečia Europos komisija išanalizuoti galimybę uždrausti rusiškos ir baltarusiškos kilmės maisto produktų importą į Europos Sąjungą, o esant reikalui dėl žemės ūkio produkcijos srautų sureguliavimo, naudoti ir taip toliau. Noriu atkreipdėmėsi, kad kalbam ne tik apie grūdų šioje rezoliucijoje, bet net ir apie maisto produktus. Tai yra labai drasus teiginys, atkreipdėmėsi į tai, kad tiek jungtinės tautos, tiek kitos tarptautinės organizacijos turi pakankamai kategorišką nuomonę dėl maisto produktų bet kokio sankcionavimo uždraudimo. Kodėl Jūs manot svarbu rezoliuciją tai paminėti? Besąlygiškai dauguma maisto produktų kyla iš grūdų. Jie naudojami kaip pašarai, jie naudojami kaip tiesiogiai žaliava maisto produktam ruošti. Bet gal mes pirmiausia turėtume kalbėti apie tai, kad tai yra idėja. Tai yra idėja siūloma Europos visom valdžiom apsvarstyti, o uždraudimas maisto produktų tikrai Europą
nepajustų kokio nors maisto trūkumo ir pasaulinė rinka nepajustų maisto trūkumo, jeigu mes integruotume į pasaulinę rinką ukrainietiškus grūdus ir ukrainietiškus maisto produktus. Tai visiškai nieko neprarasdami, prarasdami dalį ekonomikos, bet dažnai politiniai sprendimai gali turėti įtakos ir neigiamos ekonomikai. Šiuo atveju reikėtų paminėti skaičius, kad iš Rusijos importuojama už 2 milijardus eurų, į Rusiją iš ES yra eksportuojama už 14 milijardų eurų. Bet aš dėkoju ir užsienio reikalų komitetui, kuris vakar aktyviai svarstė šį tekstą ir jam pritarė ir pataisė. Ir manau, kad mes dabar kaip idėją galėtume leisti, o po to šalis prisijungdamos galėtų ją įvertinti. Bendroji žemės ūkio politika Europoje buvo sukurta tam, kad maisto Europoje būtų ir kad jo būtų už įperkamą kainą. To ir linkėčiau naudotis europiniais resursais. Dėkui, paskutinysis klausė Kęstutis Mažeika. Ačiū, gerbiamą posėdžio pirmininkę, gerbiamas komiteto pirmininkę. Tikrai sveikinu su iniciatyva, smagu irgi prisidėti prie jos. Ir tikrai nemanau, kad turime daryti kažkokias išimtis okupantams šiuo atveju. Ir jūsų puikiai įvardinti skaičiai, ką jūs įvardinote, manau, kad tai yra atspindys to, kad na, vis tik iš tų pinigų, kad ir ką galbūt sako jungtinės tautos dėl maisto, bet manau, Europa tikrai ir Lietuva tikrai gali išgyventi be rusiško maisto ir kitų žemės ūkio produktų. Tik tai noriu paklausti jūsų, kaip manote, kokį poveikį jau galėjo padaryti iki šiol įvežti produktai ir tas galbūt neryštingumas mūsų vyriausybės ir kiek tai galėjo atsiliepti mūsų žemės ūkio sektoriuje ir maisto pramonė veikiančioms įmonėms. Ačiū. Žinoma, kad įvežti grūdai ir ypač jeigu jie vokti, tai pigiai parduoti. Ir jeigu jie čia nusėdo, nors lygtai statistiškai neturėtų nusėsti, bet visada verslų žmonės randa kelią kažkokiem tai pinigams uždirbti. Tai įtaka tokia buvo, bet turėčiau dar pasakyti ir kitą faktą, kad pasaulinėje rinkoje grūdai yra atpigę visose rinkose. Tai ir dėl to grūdų kaina pigo, dėl to buvo staigiai norima labai juos parduoti, dėl to labai staigiai papuolė jie į uostus ir į geležinkelius ir tai sukėlė tokį gniūštės efektą, kad kainos tiesiog smuko nuosekliai. Tai yra rinkos dėsniai, kurių mes išvengti negalime. Bet jeigu mes apribotume bent dalį grūdų patekimo į mūsų rinkas, žinoma, kad į Pabaltijo šalis patenkantys rusiški, baltarusiški grūdai, jie turėjo įtakos, tarkim, jeigu įvežami tik per Latviją, vis tiek visam šitam regionui įtaka buvo. Nes čia yra kraunami laivai, perkami grūdai ir jie arba perkami iš mūsų ūkininkų, arba nebeperkami. Tai linkiu, kad mes visada turėtume mintyse tą sukūrimą sąlygų savos ekonomikos skatinimui. Ačiū, pranešėjau, visiškai išsėmėme laiką, nors dar klausiančių būtų buvę, bet dėja laikas mūsų... Pasikalbėsite individualiai, taip. Diskusija, svarstymo stadija, užsirašė keli kolegos, Kęstutis Masiulis, bet jo nematau, tuomet Kazys Tarkevičius, prašau. Taip, gerbimi kolegos, čia mane raginu trumpiau, aš tikrai pasistengsiu trumpai, drūtai. Labai džiaugiuos, kad ši subalansuota rezoliucija pasiekė Seimo salę. Kas yra joje naujo? Mes kalbame apie maisto produktų eksporto uždraudimą iš Rusijos. Daugelis turbūt ir įsivaizdavom, kad to negali būti arba nėra. Taip, Lietuvoje parduotuvėse labai sunku surasti rusiškų maisto produktų, nes mes patys juos ignoruojam. Bet kuo toliau į vakarus, tuo tų produktų yra daugiau. Tai pagalvokime, jų skaičiai rodo, minėjo pristatantis, kad iš Rusijos už 2 milijardus eurų. Taip, kad už 2 milijardus eurų ES mes matom maisto produktų. Kodėl taip yra?
FAO ir pasaulinė prekybos organizacija iš tikrųjų šiose organizacijose didžiulę įtaką turi Rusija. Ir už tai maisto produktai yra pamirštami, reiškia, neįtraukiami ir nesankcionuojami, dengiantis tuo, kad maisto produktų trūksta ten Afrikoje, taip ten trūksta, bet mes ir spręskime kitaip tas Afrikos problemas. Tai kas čia pasiūlyta, kaip jas kitaip spręsti? Iššaukė šios rezoliucijos tiesiog, kad jinai būtų diskutuotina, tai, kad kai matome Lenkijoje nepasitenkinimą, sienų blokavimą, jisai vėl tęsis ir kitą savaitę prie mūsų sienų, tai ir visą laiką, kad blogis yra ukrainietiški grūdai. Bet čia blogis nėra ukrainietiški grūdai, yra rusiški grūdai, kurie uzurpavę dabartiniu metu tiek ir Europos Sąjungos rinkas, ne tik grūdai, bet visi maisto produktai, tiek ir Afrikos šalis. Tai štai, yra rezervas didžiulis būtent ukrainietiškų grūdų ir jeigu būtų vykdomi intervenciniai pirkimai, tokiu būdu Europos Sąjunga nupirkus tos grūdus, galėtų juos panaudoti būtent maisto pasaulio maisto programos įgyvendinimui. Ir tada turėtų jinai tą tokį rezervą. Dabar pagal dabartinės sąlygas intervenciniai pirkimai Europos Sąjungos šalyse tik tai galimi. Ir kada kaina nukrenta žemiau 101 euras už toną. Tai šiuo metu Ukrainoje yra panašiai, kažkas tai balansuoja, bet Europos Sąjunga tada turėtų pakeisti reglamentą ir įtraukti Ukrainą, kad galėtų tokius pirkimus vykdyti. Ir tokiu būdu tie grūdai nebūtinai vienus metus, ar gali ir penkis būti saugomi ir tinkamu metu išvežami ir atitinkamai Ukraina gautų pinigus, kuriuos galėtų panaudoti tikrai savo reikmėm, kuriem jų dabar labai trūksta. Tai čia tas yra dalykas naujas. O pabaigai visiškai pasakysiu, kad Europos Sąjunga, mano žiniomis, į tą pačią Rusiją importuoja už 7 milijardus. Taip kad, vaizdžiai tariant, apkasuose sėdėdamas Rusas, šaudydamas į vakarus ukrainiečius, valgydamas, nedaug dieve, prancūzišką sumuštinį ar belgišką šokoladą, jisai sako, kokios čia sankcijos, aš nejaučiu jokių sankcijų. Ačiū Jums. Dėkui. Kitas diskutantas Giedrius Surplys. Ačiū. Aš pratęsiu belgiško šokolado temą. Tai nežinau, ką ten jie valgo, bet gerbėmėjai, 2 milijardai eurų rusiškų maisto produktų, kuriuos nupirko europiečiai. Galime paskaičiuoti, jeigu vienas šahedo dronas kainuoja apie 200 tūkstančių eurų, tai reiškia, už 2 milijardus galima nupirkti 10 tūkstančių šahedo dronų. Ukrainoje kol kas yra panaudota apie 6 tūkstančius, tai reiškia dar 4 tūkstančius Europos maisto valgytojai, kurie mėgsta rusišką maistą, galima sakyti, finansavo Rusijai tą ginkluotės įsigijimą. Tai aš pritariu šios rezoliucijos idėjai, aš manau, kad jinai šiek tiek pavėluota, turint omeny, kad mes patys kažkaip to nesuvokdami, labai garsiai kalbėdami apie tos 19 sankcijų paketus, kažkaip tai pražiūrime, kad patys perkame tą rusišką šlamštą ir jį šlamščiame. Tai noriu priminti, kad tikslą uždrausti rusiškų grūdų importą į Lietuvą ir eksportą iš jos jau yra iškėlę mūsų ūkininkai, kurių vienas iš pagrindinių tikslų buvo ir kai jie čia buvo susirinkę su traktoriais į Vilnių. Tai aš raginu pritarti tai rezoliucijai, aš raginu, kad, kaip sakoma, ta rezoliucija
lydėtų mūsų rankos ir kojos, kad mūsų diplomatai, mūsų ministrai, kurie dalyvauja Europos tarybose, apie tai kalbėtų. Ir vakar užsienio reikalų komitete irgi tą priminiau, kad štai dabar, kai artimiausių metų užsienio reikalų ministerijos atstovai vyksta į bendrų reikalų tarybą, kalbėtis vėlgi dėl kitų sankcijų paketų, kad maisto klausimas būtų iškeltas ir jisai bus iškeltas. Ir vėlgi noriu priminti, kad gerbiamo Viktoro Pranckiečio ir kitų kolegų iniciatyva esame pasirašę įstatymo projektą, kuris kalba apie rusiškų grūdų importo uždraudimą į Lietuvą. Tai tikrai tikiuosi, kad tas projektas kuo greičiau atkeliaus į Seimą ir mes galėsime, sekdami Latvijos pavyzdžių, visi tam įstatymo projektui pritarti. Ačiū. Dėkui, Kęstutė, ar jūs pageidaujate kalbėti? Prašom. Ačiū, pirmininkė. Kolegos čia labai teisingai, jau anksčiau pasisakė, minėjo, kad bet koks rusiško maisto naudojimas, jisai padeda Rusijai, nes čia teka produktai, o į Rusiją teka mūsų pinigai. Tai čia yra labai aiškiai finansuojama bet kas, kas vyksta Rusijoje, tame skaičiuje karas, tame skaičiuje rusų gerbuvis ir Putinas gali girtis, kad vakarų sankcijos neveikia. Tai kuo daugiau mes sankcionuosime, uždrausime įvairius produktus įvežti į Lietuvą, to bus geriau. Labai gaila, kad trūksta mūsų piliečiams sąmoningumo, kad patys nepirktų, nes piliečiai galėtų nepirkti ir, taip manau, sąmoningi piliečiai turėtų elgtis ne tik rusiškos produkcijos, įvairios produkcijos, ne tik maisto, bet ir kitokios produkcijos, bet galėtų nepirkti ir tokių produktų kaip vičiai gaminių, kurie patys dirba Rusijoje ir tenais sukuria pridedamąją vertę ir galimybę finansuoti karą, agresiją ir panašiai, ir kelio Rusijos ekonomiką. Tai matyt, ir apie tokius dalykus reikėtų galvoti. Na, trečias aspektas, apie kurį aš noriu paminėti, tai tai, kad čia Rusijos prekės, kokias jas bebūtų, jos konkuruoja su vietos gamintojų prekėmis ir su vakarų gamintojų prekėmis. Tai tokiu būdu išstumdami dėl agresijos rusišką produkciją, mes remiame ir savus. Tai čia aš matau dar ir tokią naudą, tai siūlau būtinai paremti šitą rezoliuciją ir padaryti visą, kad jinai būtų įgyvendinta realiom priemonėm. Ačiū diskusijos dalyviams. Priėmimo stadija dėl motyvų yra užsirašiusi, sekundėlę. Motyvams už Žygimantas Pavilionis, prašau. Paraginti visus balsuoti, nes žinau, kad mūsų, pavyzdžiui, ir Lenkų Seimas labai panašią rezoliuciją daro, tai kuo vieningiau balsuosim, tuo didesnį poveikį turėsim. Ačiū. Dėkui, motyvam prieš. Remigijus Žemaitaitis. Tai ačiū, gerbiamą pirmininkaujantį, nebesu priešin, todėl, kad komitetas ištaisė, nes praeitą trečiadienį buvo sudėta su importu, tai komitetas įsiemė šitą, atsiprašau, tranzitą, tai persižiūrėjau, kad vis dėlto išimta, tai ačiū komitetui. Dėkui, motyvam už, Kęstutis Masiulis. Nebenoriu, nes jau pasakiau, ką norėjau. Tuomet Kazys Starkevičius, ar dar motyvam už kalbą, turbūt ne. Edmundas Pupinis, prašau. Tai gerbiami kolegos, iš tiesų turbūt svarbios rezoliucijos, aišku, reikia tikėtis, kad na, Europos komisija, Europos parlamentas atsižvelgs į tuos reikalavimus, tai manau, reikia palinkėti ir gero darbo vienijant jėgas tuo klausimu. Sėkmės jums. Dėkui, taip pat motyvam už dar Kęstutis Mažeika, bet jo nematau. Laima Nagienė, ar jūs ketintumėt motyvose užkalbėti? Kalba kitur kažkur, tai 4 viskas atsisakė kiti. Tai apsispręsim balsavimo metu, numatytų laiku.
Ir toliau kitas klausimas, penktasis vakarinio posėdžio darbo tvarkės klausimas, 14P3512 Seimo nutarimo dėl Lietuvos Respublikos Seimo 8-osios pavasario sesijos darbų programos patvirtinimo. Tai čia pradėsime nuo komiteto nuomonių ir pirmasis komitetas aplinkos komitetas, nežinau, pirmininkės Gedvilienės nematau. Ar yra kažkas iš komiteto narių? Jeigu ne, aš pagarsinsiu, kad sesijos darbų programai pritarta bendru sutarimu. Toliau ateities komitetas ir pirmininkas Raimundas Lopata dėl sesijos darbų programos. Ponios ir ponai, ateities komitetas kovo 12 svarstė minėtą klausimą, dalyvavo 13 narių, pritarta bendru sutarimu. Dėkui, toliau audito komitetas, pirmininkas Balčytis, nematau jo, Budbergytė. Rasa, ar jūs pristatysit, ar man pagarsint? Pagarsinsiu aš tuomet, kad taip, balsavimo rezultatai už 6, prieš nebuvo, susilaikiusių nebuvo, taigi vienbalsiai. Toliau biudžeto ir finansų komitetas, kolegos Lingės nematau, galiu pagarsinti, kad buvo išsiskiriančios nuomonės, vakar komitete buvo svarstyta, už 5, prieš nebuvo, susilaikė 4, bet Seimo pavasario darbų programai pritarta. Ekonomikos komitetas ir Kazys Tarkevičius ar norėtų pagarsinti, ar man pagarsint, matyt, įgarsinsiu. Ekonomikos komitete pavasario sesijos darbų programai pritarta bendru sutarimu. Europos reikalų komitetas vakar svarstėme šį klausimą ir dėl atsižvelgianti tai, kad mums svarbiausiam komitete yra Europos Sąjungos teisės perkeliantis įstatymo projektai, tai juos įvardinant bendrai sesijos darbų programai pritarta bendru sutarimu. Kultūros komitetas, Vytautas Juozapaitis, praneš iš tribūnos. Laukiam sulaikę kvapą. Gerbiama pirmininkė, garbusis Seime, vakar kovo 13 dieną kultūros komitetas iškilmingai svarstė šį projektą ir tradiciškai, nesant jokios opozicijos, priėmė vieningą sprendimą, tai yra balsavo visi 7 dalyvavę komiteto posėdėje už, su kuo ir sveikinu. Dėkui už geras žinias. Kaimo reikalų komitetas, pirmininkas Pranckietis, jo nematau, nežinau, ar kiti kolegos norėtų pristatyti, bet galiu įgarsinti, kad bendru sutarimu buvo pritarta sesijos darbų programai. Toliau Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto posėdyje, kokie sprendimai priimti, pristatys Laurynas Kasčiūnas. Tai gerbiama pirmininkė, tai priimti, tvirti, užtikrinti vienbalsiai sprendimai pritarti programai. Puikus rezultatai, su to jūs ir sveikinu. SRDK komiteto sprendimas, tai pavaduotojas Linas Kukuraitis. Dėkui posėdžio pirmininkė, vakar irgi vyko svarstymas, darbų programai pritarė 9 ir susilaikė 4. Pritarta. Dėkui. Sveikatos reikalų komitetas ir pirmininkas Antanas Matulas. Gerbiama pirmininkė, gerbiami kolegos, visi pasiūlymai, kuriuos teikia komitetas arba komiteto nariai į darbų tvarkę, į darbų programą pavasario sesijos įtraukti, todėl visi pritarim bendru sutarimu. Dėkui. Švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas Artūras Žukauskas. Gerbiama posėdžio pirmininkė, gerbiami Seimo nariai, švietimo ir mokslo komitetas vakar kovo 13 dieną svarstė šį klausimą ir kadangi buvo atsižvelgta į komiteto siūlymus, su dideliu džiaugsmu pritarė siūlomam programos projektui.
Dėkui už šį optimizmą. Teisės teisėtvarkos komitetas ir pirmininkė Irena Hazė. Dėkuoju, gerbiama pirmininkė. Komitetas kaip papildomas svarstė Seimo nutarimą dėl Lietuvos Respublikos Seimo pavasario sesijos darbų programos patvirtinimo projektą 14P35. 1-2 ir vienbalsiais 8 komiteto narių balsais pritarė ir taip pat teikė 2 pasiūlymus, kurie nurodyti komiteto išvadoje. Dėkoju. Užsienio reikalų komitetas ir vadovas Žygimantas Pavilionis. Ačiū labai. Komitetas svarstė kovo 13 ir priėmė bendrus sutarimu. Dėkoju. Valstybės valdymo ir savivaldybių komitetas ir pirmininkas Čardas Juška. Nežinau, pagarsinsiu, taupydama laiką. Ar jūs norite garsinti? Įgarsinkite, prašau. Ateikite, pirmininkė. Vakar valstybės valdybių komitetas svarstė nutarimo projektą ir jam pritarė 8 balsai už, 3 susilaikė. 11 dalyvavo. Ačiū. Dėkui jums ir žmogaus teisų komitetas, pirmininkas Tomas Vytautas Raskevičius. Salėje nematau, tai leisiu savo pagarsinti, kad pavasario sesijos darbų programai pritarta bendru sutarimu. Dabar einame į diskusijos laiką ir pirmasis Linas Kokuraitis frakcijos vardu, prašau. Dėkoju, posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos, aptariančios sesijos darbų programą, nors joje tikrai yra svarbių ir testinių darbų. Bendrai paėmus reikia įvardinti, kad vertinant vyriausybės ir valdančiųjų pateiktus projektus, atrodo, kad valdantieji arba nenori, arba negeba reaguoti į esminius visuomenės ir valstybės poreikius. Mes kaip valstybė turime labai rimtų iššūkių su būtinu finansų sutelkimu. Mes turime trūkumus šiems metams. Yra biudžeto trūkumai socialinės globos finansavimui, pažadų išpildymų iš šalpos pensijų gavėjams ir kitiems įvairiausiams poreikiams, kurių biudžete nėra. Sumažėjus infliacijai perteklinis biudžeto surinkimas krito, kiek man yra žinoma, iš einamųjų įplaukų jau renkame deficitą. Ir tai yra labai bloga žinia. Tiek bloga, kad vyriausybė pasiruošusi atnešti įstatymų projektus, kur valstybės biudžeto įsipareigojimams būtų skolinimasi iš sodros. Tai visiškai nepateisinama sodros atžvilgiu, nes didesnis pensijų didinimas iš planuojamo 3 milijardų sodros rezervo jau kuris laikas yra stabdomas būtent dėl to, kad valstybės biudžetas nesutampa savo fiskalinės paklodės. Ir valstybės biudžetui vis reikia skolintis einamiesiems reikalams. Šioje kadencijoje prisimta gausa įsipareigojimų ir kitai kadencijai. Tai atlyginimų didinimas viešojo sektoriaus darbuotojams, senatvės pensijų didinimas žmonėms su negale, įvairiausių paslaugų plėtra ir nekalbant jau apie krašto gynybą ir apsaugai būtinasias lėšas jau čia ir dabar ir visą ateinančią kadenciją. Kitaip sakant, jeigu mes šioje kadencijoje nesurasime bendrų sprendimų, kaip suvaldyti viešuosius finansus, mes būsime didžiulėje įtampoje užtikrinti būtinasias valstybės atsakomybės. Kitas rytis yra, jau prieš metus esame apie tai kalbėję, nerimo kiekis ne tik, kad nemažėja visuomenėje, bet jis auga. Deja, jis yra didinamas ir valdančiųjų pastangomis, ir deja, neturime jokių rimtų sprendimų visuomenės psichologiniai sveikatai ir atsparumui didinti. Pensininkų skurdas išlieka rekordinėse aukštumose ir socialinių sprendimų, kaip tai spręsti, mes irgi nematome. Šalia visų šitų iššūkių
yra begalė svarbių dalykų, kuriuos būtina spręsti čia ir dabar paskiroms visuomenės grupėms, kurios laukia tų sprendimų. Demokratų frakcija teikia svarbius šiuo metu aktualius žmonėms įstatymus, iš kurių paminėsiu keletą. Teikiame tokius įstatymus, kaip kurie 10-18 metų vaikams suteiktų 50% transporto lengvatą tarp miestiniams autobusams, nes iki šiol mūsų mokiniai važiuoja mokėdami visą pilną kainą. Teikiame įstatymus, kurie spręstų konkrečias iš ankstinių pensijų sistemos problemas ir žmonių, kurie įstrigę šitoje sistemoje amžinam, klausimus. Pensijų kaupimo sistemoje teikiame įstatymus, kurie labiau subalansuotų kaupiančiųjų ir juos administruojančių fondų teisės, pareigas ir lūkesčius. Siūlymus pensijų kaupimui teikiame jau daugiau negu metus. Ir tikimės, kad po Konstitucinio teismo sprendimo, išaiškinimo valdantieji nebedels ir imsis būtinų pakeitimų. Mūsų teikiamų įstatymų sąraše taip pat yra ir įstatymai, kurie išsaugotų mokyklas, kai jų aukštesnėse klasėse šiuo metu gal ir trūksta vaikų, bet jaunesnėse klasėse yra pakankamai. Dėl to nereikia uždaryti mokyklų. Taip pat sukurtų sąlygas visos dienos mokyklų plėtrai, nes įstatymiškai jas reglamentuotume ir teikiame siūlymus, kaip jas skatinti. Taip pat suteiktume, reiškia, įstatymai savivaldybėms būtinų įrankių, kaip spręsti nedirbančių skolininkų problemas, kurių yra visose savivaldybėse ir savivaldybės suka galvas, kaip juos sugražinti į darbo rinką. Taigi va tokių taiklių įstatymų reikia mums visiems susitelkus. Jų yra taip pat ir valdančiųjų tarpe, ir kitų opozicijų frakcijų tarpe. Dėl jų sutarkime. Bet esminiai dalykai dėl bendrųjų finansų, tvarių bendrųjų finansų, jie turi nutikti šią sesiją. Kitu atveju, kaip sakiau, esam didelėje rizikoje. Dėkui uždėmesi. Dėkui. Socialdemokratų frakcijos vardu Linas Jonauskas. Ačiū, gerbimą pirmininkę. Socialdemokratai jau nekartą išsakė savo pastabas ir pasiūlymus šiai sesijos darbų programai. Ir iš esmės turiu pastebėti, kad mes tikrai socialdemokratai konstruktyviai, nepaisant to, kad artėja rinkiminis periodas, paremsime visus projektus, kurie iš esmės gerins Lietuvos žmonių gyvenimus, paremsime, to paties tikimės ir iš jūsų. Ir noriu šiek tiek plačiau pristatyti du projektus, kuriuos pavasario sesijos darbų programoje teks pristatyti man, tai yra socialdemokratų frakcijos projektai. Ir vienas iš jų yra visą kadenciją aptarinėjimas, tiek praeitą savaitę sugrįžęs į eterį, tai po Konstitucinio teismo sprendimo, pensijų kaupimo įstatymas, kada Konstitucinis teismas labai aiškiai pasakė apie būtinybę Seimui numatyti tas svarbias priežastis, dėl kurių žmonės galėtų nesulaukę pensinio amžiaus pasitraukti iš kaupimo ir pasimti dalį arba visus sukauptus savo pinigus. Iš esmės turiu pabrėžti, kad tiek aš, tiek mano kolegos Seime registravo ne vieną kartą įstatymo pataisas, kurios jau turėjo būti diskutuojamos, dėl jų turėjom turėti diskusijas, svarstymus ir taip toliau, ir kurios, jeigu būtų priimtos, jeigu būtų vykusi diskusija, tai gal net nebūtų įvykęs pasikreipimas į Konstitucinį teismą, nes būtumėm suradę galimybę, suradę opcijas, kaip žmonės galėtų pasitraukti iš to privalomo kaupimo ir esant tam tikrais kritiniais atvejais pasiimti savo kaupiamus ar sukauptus pinigus. Ir čia reikia pasakyti, kad yra kritikos ir valdančiai daugumai, iš tikrųjų matau ganėtinai aštrią socialinės apsaugos ir darbo ministrės retorika, kuri kalba apie tai, kad projektą reikėtų taisyti ir taip toliau, bet jūsų balsų dažniausiai daugumos dėka tie mūsų projektai ir kiti opozicijos projektai, kuriais siūlėm spręsti ir tvarkyti įstatymą, buvo atmesti.
Lygiai ir dabar mes nebelaukiam, kol įvyks įvairių svarstymai, pokalbiai su visuomenė ir taip toliau. Visuomenės nuotaikas visi puikiai jaučiam ir puikiai suprantam, kad visuomenė nori turėti galimybę pasitraukti iš pensijų kaupimo, iš antros pakopos ir pasiimti savo pinigus. Ypatingai, kai mes kalbam apie kritinius atvejus, jeigu yra kritinės lygos, jeigu yra artimojo žmogaus mirtis, jeigu yra atsiradęs neįgalumas ir kitos svarbios priežastys, tai tikrai žmonėms turi būti galimybė suteikta trauktis iš antros pensijų pakopos. Mes labai tikimės, kad iš tikrųjų ta diskusija įvyks ir ne tik tai diskusija, bet šios pavasario sesijos metu Seimas priims sprendimus, kurie matyt tenkins didžiąją visuomenės dalį. Ir jeigu ministrė tikisi, kad sulauks savo apklausoje žmonių reakcijos, tai ta reakcija jau dabar yra akivaizdi, žmonės nori turėti galimybę ir mes turim ją suteikti. Kitas svarbus įstatymas yra saugaus eismo automobilių keliais įstatymas, kurį mes Seime priėmėm rudens sesijos metu. Reikia pasakyti, kad iš tikrųjų Seimas ir mes, kai kurie balsavę, padarėm klaidą. Padarėm klaidą numatydami, kad aplinkos apsaugos pareigūnai turės galimybę savarankiškai tikrinti automobilių taršą, lengvųjų automobilių taršą ir ne tik tikrinti, bet ir iš karto vietoje naikinti techninės apžiūros dokumentą. Tai reiškia, kad nebus jokių išlygų, nebus numatyta tarpinės galimybės žmonėms ištaisyti klaidas, susitvarkyti tos automobilius, nebus duota 5, 3, 10 dienų laikotarpio ir iš esmės tai reiškia, kad žmonės susidurs su dideliais nepatogumais. Iš kitos pusės reikia pasakyti, kad aplinkosauginė kontrolė šiandien susiduria su ypatingai didelėmis problemomis, kurios tęsiasi jau daugiau nei 8 metus. Aplinkos apsaugos departamente drastiškai trūksta pareigūnų. Iš viso mes turime apie 50 laisvų etatų. Atlyginimai yra tokie maži, kad departamente kontroliuojančių pareigūnų vietoje niekas nenori dirbti. Ir jeigu toliau nebus dirbančių žmonių, o mes juos nukreipinėsim į lengvųjų automobilių tikrinimą, tai iš esmės nebebūs žmonių, kurie tikrins taršą nuotekomis, įmonių taršą ir taip toliau, kas iš esmės reikšmingai gali pabloginti ne tik Lietuvos gamtą, bet ir žmonių sveikatą. Dar kartą kviečiu konstruktyviai diskusijai, dialogui ir konkretiems sprendimams, kurių laukia Lietuvos žmonės. Tiek dėl automobilių tikrinimo, tiek dėl antros pakopos. Aš tikiuosi, kad šį kartą valdantieji išgirs ne tik tai mus, bet ir konstitucinį teismą. Ačiū labai. Dėkui. Kitas kalbėtojas Valius Ažalas. Na, kolega, žiūrint į Seimo darbų programą pavasario, tai yra toks posakis, nei juoktis, nei verkti. Ką mes čia darysim? Didinsim mokesčius. Pavadinsim labai gražiai gynybai. O koks skirtumas, kaip tu pavadini mokesčių didinimą? Taršos mokestis, gynybos mokestis, akcizas, CO2, dar kažkas. Koks skirtumas, kaip tu jį vadini? Esmė ta pati, numauti žmonėm kelnes. O reikia didinti mokesčius, kaip jūs bevadintume? Tai žinoma, kad nereikia. Jeigu ši vyriausybė dirbtų normaliai ir surinktų PVM, ką jį turi surinkti, Lietuva nebūtų gėdingoj eilės gale. Lietuva yra tarp blogiausių valstybių Europoje ir užima gėdingą 4 vietą tarp blogiausių valstybių. Mes nesugebam surinkti PVM. Jeigu surinktumėm, turėtumėm papildomą milijardą ir nieko didinti nereikėtų. Nu ir žinoma, dar turim tokių valdantieji labai gerų projektų atneš. Reikia toliau valstybinės įmonės versti į akcinės bendrovės. Nu kam tą daryti reikia, tai viskas aišku. Kad jas būtų galima privatizuoti. Uždaviau klausimą komitete. O įstatymo projektas bus atneštas, kuris nebeleis vyriausybei pardavinėti valstybinių įmonių. Nu, taip kaip buvo padaryta su Igničiu. Tai žinoma, kad šito projekto nieks neneš. Nes tą teisę vyriausybei tikrai reikia palikti, kad būtų galima pardavinėti tas valstybinės įmonės. Nu, kaip sakant, ne žodžiais, o darbais tėvynę mylim. Nu, tai už tokią Seimo programą balsuoti tikrai būtų sudėtingų. Nu, bet žinoma, reikia partnerysčių. Pažiūri į konstitucinį teismą, jis dirba kaip suderintas instrumentas su valdančiaisiais. Svarstom darbų programą, konstitucinio teismo sprendimas yra, nu, gražu net žiūrėti. Bet kaip gerai, kad tie cirkai greit baigsis. Kitas kalbėtojas diskusijoje, Algirdas Butkevičius.
Gerbiama posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos, matau, kad esam labai atsipalaidavę svarstydami kaip sakyti, šitos sesijos darbo programą. Mane truputį stebina, kada teko susipažinti su įstatymo projektais, kurie yra registruoti. Vieną pagrindinę išvadą padariau, kad daugelis netgi ir vyriausybės narių arba apskritai visi nesupranta, kokioj mes esame ekonominiai dabar situacijoje. Kokie yra finansiniai įpareigojimai atėję iš praeitų 3 metų? Finansiniai įpareigojimai auga, valstybės biudžeto pajamos mažėja. Sausio mėnesio valstybės biudžeto pajamų surinkimas lyginant su praeitų metų tuo pačiu laikotarpiu sumažėjo 7,3 procentais. PVM surinkimas sumažėjo virš 10 procentų. Bet niekur programoje neradau, kaip mes amortizuosim, kokios jis prieėmė įstatymus, visą tą atsilikimą arba tam tikras iškilusias grėsmės, kad metų viduryje negalėsim savo finansinius įpareigojimų vykdyti. Kitas mėlyjei dalykas, į kurį neatkirpia netgi Lietuvos ekonomistą arba specialiai nutylė. Mes Lietuva esam atvira šalis, orientuota į eksportą, į paslaugų eksportą, tai reiškia, mūsų rinka yra Europos Sąjunga. Panagrėkim, kokioje situacijoje yra Europos Sąjunga šiandien. Vieningos rinkos neturim, konkurencingumo krizėje yra, tas yra pripažinta aiškiai, darbo našumas lyginant su Jungtinėmis Amerikos valstijomis krito 20 procentų. Palyginimui galiu pasakyti, kad jeigu vertintumėm, pavyzdžiui, Europos Sąjungos skaičiuojant ekonomiką JAV doleriais, taip, tai 2013 metais buvo 91 procentas lyginant su JAV ekonomika, praeitais metais jau 63 procentai. Jeigu kalbam apie kapitalo apivartumą arba vertę, kuri mažėja lyginant su pinigų kiekiu išaugimo rinkoje, ir jeigu panalizuosi bendro vidaus produkto vieneto, pastaruoju metu vertė mažėjo Lietuvoje sparčiausiai tarp visų eurozono šalių. Kalbėkim apie investicijų gražą, ko nėra įstatymuose irgi numatyta. Investicijų graža viso Europos Sąjungoje mažėja lyginant su JAV, lyginant su Indija, lyginant su Kinija, lyginant su pasaulio ekonomikos augimo, mes esam outsideriai. Kur dar mes esam outsideriai ir kodėl pastaruoju metu Europos centrinio banko kai kurie vadovai paskutiniu metu jau vasario mėnesį išreiškė, kaip iš atsilikėlio tapti pirmaujančią Europos Sąjungos regionų lyginant su kitais regionais. Tai keletą išvadų yra gal 4-5, bet viena pagrindinių išvadų yra tai, kad per paskutinį dešimtmetį Europos Sąjunga mažiausiai, lyginant su kitais regionais, investavo į informacijos ryšių technologijas. Panagrinėkit šitas analizės ir pamatysit, kad Jungtinės Amerikos valstijų investicijos į informacijos ryšių technologijos augo ženkliai, o Europos Sąjungos augimas pastaruoju metu sudarė tik 0,9 procento. Tai, mėlėjai, tai gal šitoj programui turėjo būti tam tikri išskirtinumai numatyti, kaip Lietuva galėtų Europos Sąjungoje tapti tam tikrą lyderę. Kažkada buvo vadinama Baltijos tigru, arba kaip mes laikysim toje, kaip sakyti, konkurencingumo duobėje, nes reeksportas Lietuvoje mažėja, kaip sakiau, paslaugų eksportas irgi mažėja, nes mūsų ekonomika priklauso nuo kitų Europos Sąjungos ekonomikos situacijos įvertinus tose šalyse vidaus paklausą. Bet matom, ten, kur mes labiausiai eksportuojam, nei Vokietija, nei Skandinavijos šalyse šiuo metu vidaus paklausa neauga, bet stagnuoja arba yra mažėjanti. Tai aš tikrai labai kviesčiau susimastyti rimtai, o ne tada, kai pamatysim pasiekmes liūdnas, surinkant valstybės biudžeto pajamas ir nebeturim ko finansuoti, tai tada pradėsim šaukti, kodėl niekas neanalizavo, kodėl niekas nematė, kodėl darbo našumas 20 procentų nukryto. Čia turi būti ekonominė diskusija, kaip sakyti, skaičiais paremta, analizė paremta, o ne tai, kaip kai dar skaitau rašinėlius paskutiniu metu tam tikruose
leidiniuose. Žinot, žmonės mažiau sumokėjo už šilumą, tai dalį lėšų sutaupė, tai metus per šios metus galės prekių truputį daugiau įsigyti ir įtakos vidaus paklausą. Nu, kaip profesinės mokyklos, žinot, nu, jeigu ten dėsto ekonomiką pirmo kurso studentam. Ačiū, matau, laikas pasimėti. Tai, gerbiami kolegos, diskusiją baigėme. Dabar ar yra pageidaujančių dar dėl motyvų svarstymo stadijoje pasisakyti? Tuoj pažiūrėsim. Nėra dėl motyvų. Tai gal negaištant laiko pritariam po svarstymo bendrų sutarimų ir pereinam į priėmimą, kur apsispręsim dėl pasiūlymų. Gerai, tai pritariam bendrų sutarimų svarstymo stadijoje. Ir tada kaip jau buvo minėta, komitetų siūlymai yra įrašyti į antrąjį variantą, tai dėl jų apsispręsti papildomai nebereikės. Tai turėsim apsispręsti dėl Seimo narių pasiūlymų. Tai pirmasis pasiūlymas svarstymui būtų Armino Lydekos papildyti darbų programų užsieniečių teisinės padėties įstatymo pataisa, galbūt iniciatorius trumpai pristatytų projekto esmę. Ačiū, kolegos. Labai paprastas įstatymo projektas, kuriuo norim patikslinti, atskiriant užsieniečius gyvenančius Lietuvoje tuos, kurie turi leidimus gyventi ir jiems sudaryti palankesnės sąlygas nuo tų, kurie patenka nelegaliai arba tik su vizomis, kuriems kaip tik būtų apribojimai įsidarbinti dirbti, o pirmai kategorijai kaip tik platesnės galimybės dirbti. Tai toks diferencijavimas, manau, būtų prasmingas. Kviečiu pritarti tokiam paprastam įstatymo pakeitimo projektui. Tai, kolegos, gal galim bendrų sutarimų šiam papildymui? Na, girdžiu kažkokį ir murmėjimą, tai tada balsuojam. Kas pritarėt, balsuojat už, kas mano kitaip, balsuoja kitaip. O Raskevičiaus čia yra ir Žukauskas. Už 82, prieš 1 susilaikė 26, tai darbų programa papildydoma, pasiūlymas priimtas. Toliau yra Tomo Vytauto Raskevičiaus pasiūlymas, bet kaip minėjo jo kolega Žukauskas, pristatys pasiūlymą. Prašau. Labą dieną, Seimo nariai. Aš esu švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas ir įsitraukiau tarp šitų siūlytojų dėl to, kad šis komitetas interalėje nagrinėja ir lietuvių kalbos klausimus. Aš kaip komiteto pirmininkas. Šiandien jūs gaunate galimybę pradėti spręsti, ko ne didžiausia visų laikų, lietuvių kalbos semantinė krizė Seime ir teisėkūroje, kur lietuvių kalba patyrė ir didelių reputacinių nuostolių. Dėl vertėjų žemos kvalifikacijos, dėl socialinių mokslų žemos būklės, dėl Rusijos propagandos buvo anksčiau pateiktas visiškai šokiruojantis šios konvencijos vertimas visuomeniai, dėl ko mūsų galvose buvo kilo sumaištis ir mes pradėjom aiškintis, kas yra lytis, seksualinė orientacija, lytinė tapatybė ir socialinis konstruktas, kuris vadinamas lyties socialiniu aspektu. Šita konvencija leistų giliau suprasti smurto artimoje aplinkoje ir smurto prieš moteris giluminės sociokultūrinės priežastys ir sustiprinti kovą su jomis.
Todėl kviečiu palaikyti siūlymą įtraukti į konvenciją į pavasario sesijos programą, kad įsiaiškintumėm terminus galų gale ir suprastume smurto artimoje aplinkoje ir smurto prieš moteris priežastis. Ačiū. Valdemaras Valkiūnas nori paremti jūsų siūlymą. Taip, kas nori paremti, kad kurstyti neapykantą, tas balsuoja už. Dabar tokia situacija, žinot patys, kas vyksta ir kas nusimato, kad vyks. Ar mums neužtenka tos neapykantos ir keršto, kai buvo ten 1940-ais, į kitų vieni sodino į kalėjimą vienus, paskui tie sodino kitus, paskui tie keršijo, žudė, gaudė ir siuntinėjo į Sibirus treti ir taip tas ratas sukėsi. Ar mums to reikia? Ką, jeigu reikia, tai balsuojam už. Nemanau, kad čia buvo pasisakymas už pasiūlymą, tai vis dėlto Vytautui Mitalui aš suteiksiu žodį. Dėkoju, gerbiamas pirmininkė, pakalbėkime ir visiškai rimtai. Smurto prieš moteris ir smurto artimoje aplinkoje problema egzistuoja. Jinai yra aktuali. Taip, Lietuvos įstatymų yra, kurie kovoja prieš smurtą artimoje aplinkoje ir mes Seime ir vyriausybėje skiriame tam tikrai deramą dėmesį. Tačiau šita konvencija, kuri liko neratifikuota Seime, šiandien buvo, na, Konstitucinio teismo pripažinta, kad jinai neprieštarauja Lietuvos Respublikos Konstitucijai. Ir tai yra galutinis ir neskundžiamas Konstitucinio teismo sprendimas. Maža to, tai, ką bandė pasakyti profesorius Artūras Žukauskas, irgi yra labai svarbus aspektas. Niekas su šia konvencija 70, 700 ar 7000 lyčių nenori, nesiekia įteisinti, nebus to padaryta. Tai atsitiko dėl tam tikro vertimo broko, kada du terminai, kurie verčiasi į lietuvių kalbą kaip lytis, buvo išreikštos netiksliai. Bet toje pačioje konvencijoje labai aiškiai sakoma, kad visų rūšių smurtas prieš bet kokią lytį, prieš bet kokią seksualinę orientaciją ar panašiai yra smerkiama, su juo turi būti kovojama ir smurtaujantis turi būti nubausti. Tai aš siūlau į visą šitą dalyką pažiūrėti pakankamai rimtai. Konstitucinis teismas tikrai išsklaidė visas abejones, kurios galėjo Seimui kilti ir dėl to šiandien kviečiu šitų simbolinių balsavimų įtraukti į pavasario sesijos darbų programą ir vėliau apsvarstyti ir priimti. Tai dėl chuliganiškai užsirašiusių kolegos Valdemaro Valkiūno negaliu nuskriausti tvarkingai užsirašiusių Mindaugo Puidoko, jis pasisakys prieš. Tai gerbimieji, iš tikrųjų kalbėkime apie esmę. Aš suprantu, kad delegavus, dar nespėjus atšalti Seimo nario paliktai vietai į Konstitucinį teismą Stasį Šedbarą, tam tikri sprendimai ir jų priėmimas pagreitėjo. Bet esmė yra tame, kad Stambulo konvencijos ratifikavimas praktikoje reikštų įsipareigojimą užtikrinti nediskriminavimą dėl lytinės tapatybės. Skamba gražiai, bet pasigilinkime į turinį. Tokius įsipareigojimus priėmusi šalis privalo užtikrinti nediskriminavimą dėl lyties tapatybės ir transseksualius asmenis laikyti esant jų įsivaizduojamos lyties. Kitais žodžiais tariant, tai faktinis lyties keitimo įteisinimas vakarų šalyse, nediskriminavimas dėl lyties tapatybės yra įgavęs tam tikras drastiškas formas, leidimus rinktis norimos lyties tualetus, rūbinės dušus, kai kuriuose Jungtinių Amerikos valstijų valstijose, teisinė atsakomybė už atsisakymą kreiptis į asmenis jų norimo lytimi, Kanada ir taip toliau. Taigi, kaip matom, mes atsisakytume mūsų tradicinės šeimos vertybių, ir visų tų dalykų, apie kuriuos mes kalbėjome daug sykių ir diskutavome šios kadencijos Seime. Dėl to aš raginu kolegas nepalaikyti šio sprendimo, nes aš manau, kad šios kadencijos Seimas nesykį parodė, kad jis palaiko krikščioniškas vertybės, tradicinę šeimą
ir nenori, kad Lietuvoje teisinėme mūsų visoje sistemoje įsineštų tokia painiava, kurią atneštų Stambulo konvencija. Be kita ko prižiūrima grevijo inspektorių ir mūsų mokyklos švietimo sistema turėtų būti ugdoma pagal pradinę versiją gyvenimo įgūdžių programos, dėl to, kad Stambulo konvencija buvo rengiama ir ją konsultavo rengiant daugybę LGBTQ organizacijų. Ir jų dalyvavimas tame rengime tikrai buvo ne dėl noro apsaugoti moteris nuo smurto. Gerai, apsispręsim balsavimu, ar įrašyti diskutuotą projektą į darbų programą. Už 46, prieš 40 susilaikė 21. Į darbo programą neįrašom pasiūlymo. Tai kitas pasiūlymas. Tai kolegos, ar ne per daug dėmesio vien... Tai... Nežinau. Ačiū, ačiū posėdžio pirmininkė, prašau mano balsą užskaityti. Kes? Už. Prieš įtraukimą, atsiprašau, kolegos, prieš įtraukimą į darbų programą. Na, nejuokinkim vieni kitų, jeigu net nežinot, prieja prie mikrofono, kaip užskaityti. Tai kaip čia užskaityti Kestučio Mažeikos balsą? Pirmininkaujantį šiek tiek pasimetęs. Artūras Žukauskas. Sveikinu gerbiamą Seimą ir visą tautą su tuo, kad mes paskutiniai krikštyti, paskutiniai gavę raštą, būsim ir paskutiniai supratę, ką reiškia smurtas artimoj aplinkoj, ką reiškia angliški žodžiai gender, sex, gender identity ir sexual orientation. Valio! Gerbiami kolegos, aš kvieščiau dramatiškai nekomentuoti tos situacijos. Kaip žinot, neįrašymas kažkokio projekto į darbų programą nėra kliūtis jį įrašyti į darbo tvarkį ir paskui protokolinių Seimo nutarimų tai leisti. Tai turiu valius ažulas eilės tvarka. Na, iš tikrųjų, mane labai stebina Stambulo konvencijos stumikų glušumas. Galvoti, kad konstitucinis teismas pakeis Seimo narių nuomonę, kurie nebalsuoja už šitą nesąmonę. Nu, nepakeis, nu, nebūkit naivus. Nu, bet skandinkitės toliau su tom nesąmonė. Kolega Domaitis pasisakys. Tai iš tiesų apgailėtina, kai konstitucinis teismas pasako ir išaiškina visą tą dezinformaciją, kurią mes čia vėl eilinį kartą išklausėm iš Mindaugo Puidoko. Ir kai Mindaugo Puidoko argumentai nulėmė Seimo narių apsisprendimą. O konstitucinis teismas lieka kažkurioj paskutiniai vietoj. Aidas Gedvilas, replika. Prašau mano balsą užskaityti prieš. Čia aiškiau, protokolui rašom prieš Aidas Gedvilas. Mindaugas Puidokas. Tai aš tikrai manau, kad Seimo nariai visi turi savo labai atsakingą ir asmeninę nuomonę šituo svarbiu ir jautriu klausimu. Ir aš esu dėkingas, kad Lietuvoje šios kadencijos Seimo nariams krikščioniškos vertybės ir tradicinė šeima yra svarbiau už Laisvės partijos programos tikslų įgyvendinimą. Dėkui. Valdemaras Valkiūnas. Ačiū visiems ir tautai, ir visiems, kad nekelsit neapykantos tarpusavį, kad išgirdot mane. Tai yra pozityvų, kad nereikia jokių Stambulo konvencijų, o visus kolegas kviečiu kreiptis į ambasadą Turkijos, kad jinai atsiimtų tą Stambulo žodį, pavadinimą, kuris diskredituoja visą Turkiją. Eva Pakarklytė. Ačiū, tai mano trumpa replika techninė, o tai žmonės, kurie nebuvo salėje balsavimo metu, tai nelabai suprantu, kaip galima įskaityti balsą, jeigu nebuvo salėje pono Aido Gedvilo.
Tai aš atidžiai tikrai nekontroliuoju, kas buvo salėje, čia yra kiekvieno Seimo nario atsakomybė. Jeigu melagingai skelbė apie savo dalyvavimą, tai etikos komisija galėtų pasižiūrėti į tuos atvejus. Antanas Matulas. Noriu priminti, kad balsai neįsiskaito, tik įsirašo į protokolą, kad galėtumėt visuomeniai paaiškinti savo rinkėjams, kad jūs arba suklydot ar nebalsavot. Bet nei vienas balsas neįsiskaito. Tai balsų balansas nesikeičia, kaip paskelbėjom, toks jis ir yra. O čia dėl to, kas buvo minėta, kad jeigu Seimo nariai melagingai skelbia, kad jie vienai par kitai balsavo, nors nebuvo salėj, kas pastebėjo tokius atvejus, tai parašykite etikos komisijai. Aidas Gedvilas. Tai, klausykit, nieko nenoriu meluoti, tiesiog turiu savo nuomonę tuo klausimu, priejau prie šoninio mikrofoną ir pasakiau. Tai tada pakeičiam jūsų replikos turinį, kad jūs tiesiog pasakėt nuomonę, o ne dėl to, kad būdamas salėje kažkaip okay. būtumėt nesugebėjęs balsuoti. Tinka. Gerai, tai įveikėm vieną iš sudėtingiausių pasiūlymų. Kitas pasiūlymas turbūt bus lengvesnis, Valdo Rakučio. Nėra, bet čia turbūt niekas neprieštaraus, kad dėl pelno nesiekiančių organizacijų nuo savybės teisių išlikus nekilnojamo turto atkūrimo įstatymų projektą būtų tokiu projektu papildomas. Galim bendrų sutarimų papildyti darbų programą. Toliau čia darbo partijos frakcijos 6 Seimo narių pasiūlymas dėl darbo atvarkės papildymo 2 projektais. Kas pristatys? Viktoras Fiodorovas? Ar Andrius Mazuronis, ar kas čia? Saugaus eismo automobilių keliais įstatymo 2 pataisos. Ačiū posėdžio pirmininkė, tai mes tik tiesiog norim įtraukti į šią sesiją. Tai, kas jau buvo iš esmės prasvarstyta, komitetuose yra padaryta. Įstatymų projektas liečiantis dviratininkus ir jų saugų eismą keliuose. Taip kad Seime visos praktiškai stadijos praėjusios, reiktų užbaigti šioje sesijoje tą darbą. Tai vėl gal galim bendrų sutarimų? Matau, niekas neprieštarauja, priimam bendrų sutarimų. Ir finalui Agnės Širinskienės pasiūlymas išbraukti vieną projektą. Tai prašau autorė pristatyti siūlymą ir argumentus. Na, mėly kolegos, mane tikrai įkvėpė tas Laisvės partijos rinkiminio šou pralaimėjimas ką tik salėje. Dėl to labai siūlau pritarti, taip pat išbraukti ir partnerystės civilinės sąjungos paketą ir toliau tų žmonių nebekiršinti. Labai darniai parodėme savo balsavimu, kad Stambulo konvencijai, na, ne tas laikas yra, tai manau, kad galime parodyti ir šitam projektui tą pačią vietą, kaip ir pirmajam, juo labiau, kad faktiškai visi suprantam, jog balsų priėmimui Seime nėra. Motyvai prieš, Vytautas Mitalas. Jo, miela Agnė Širinskienė, štai ir vėl mes susitinkam. Ne mes kiršinam, o jūs kiršinat. Ir ne tik tai, kad jūs pati žinot. Visi aplinkui sėdinti žino, kad jūs esate tas garuojantis nuodų buteliukas, kuris kiršina ir kiekvieną sesiją tokiais ir panašiais siūlymais ir Lietuvos liaudį, ir tiesą sakant, Seimo salę. Tai, miela Agne, nu tikrai esat protinga ir protinga Seimo narys, protinga žmogus. Galit savo kūrybinę energiją nukreipti kažkokiem kitiem dalykam. Visi supranta, kad civilinės sąjungos įteisinimas niekam nepakenks. Kuo greičiau tą temą uždarysim, tuo greičiau Lietuvos piliečiai galės gyventi lygiai. Visi supranta. Tai gal jūs tada, nu, nebekiršinkit labai, prašau. Motyvai Aurelijus Veryga už pasiūlymą. Na, kolegos, iš tikrųjų labai įdomus posėdis. Praėjusi klausimą
siūlė ir teikė palaikyti žmogus, kurio vadovaujama institucija siūlė įvesti visuomeniai terminą žmoga. Dabar, po to, kai jau buvo mojuota Konstitucinio teismo sprendimais, šitas siūlymas yra teikiamas užmirštant, kad Konstitucijoje yra labai aiškus įkalti, na, nuostatos įkaltos, visuomeniai nubalsuotos, kas visgi yra tam tikras šeimos apibrėžimas, santokos apibrėžimas ir tie siūlymai, kai buvo kažkieno teisingai pastebėta per užpakalinės duris prakišinėti sprendimus, kurie atvertų vėliau per teismus galimybę eiti toliau, tai tikrai aš manau, kad Seimas nėra kvailas, dėl to ta dauguma ir nesusidaro. Ir aš tikrai kviečiu kolegas nebepasileisti į šitą diskusiją, tikrai yra labai daug svarbių Seime darbų ir kviečiu pritarti kolegės Agnės siūlymui. Tai Artūras Žukauskas dėl vedimo tvarkos kažką nori pasakyti. Aš primenu, kad man vadovaujant tą instituciją jokios žmogos ten nebuvo. Bet vat, kai čia atsidūriau, tai daug pamačiau žmogų, kurie nesusivokė, reiškia, elementariose sąvokos. Gerai, motyvai išsakyti, balsuosim dėl Agnės Širinskienės pasiūlymo ar išbraukti minėtą projektą. Už 59, prieš 44, susilaikė 10, taigi šį kartą priešingai negu ankstesniai sesijoje projektas yra išbrauktas. Tai pasiūlymai apsvarstyti dabar dėl viso darbų programos projektų. Tai kažkaip replikom aktyvus visi. Stasys Tumėnas. Gerbiami kolegos, čia buvo kalbėta apie duris, buvo kalbėta apie temos uždarimą, tai matyti ir nepasiseka mums išspręsti problemų, kadangi užmirštam, kad uždarom duris, o temų neuždarinėjam. Ir Vytautas Mitalas. Jo, tai gerbiami kolegos, aišku, tai vienoks ar kitoks darbų programos patvirtinimas, nu, neužkirs kelio svarstyti reikalų Seime. Mes tikrai tą darysime, tiesiog, kad kažkaip tai nemalonu, kada yra braukoma frakcijos pasiūlyti dalykai iš Seimo pavasario darbų programos. Ar tikrai mes čia norim manipuliuoti, tipo įgyjam teisę iš kitų Seimo frakcijų išbraukinėti tai, ką jie nori pasiūlyti. Nu tikrai gėda. Gėda. Ieva Kačinskaitė, Urbonienė. Aš atsiprašau, mano balsą susilaikau. Taip, protokolų įrašysim. Dabar dėl viso Remigijus Žemaitaitis. Kaip pasakytų gerimas Jurgis Razma, nieks nekals, tik tais pats kals metalaisi. Todėl, kad jūs visą laiką kerštaujat opozicijos, išmetinėjat darbotvarkę, specialiai jie sukeitinėjat, dedat į popietinius, jūs visą tą patį darote ir dabar, kai jūs gaunat per ausį, jūs jaučiatės kažkokie nuskriausti ir nekalti. Nesityčiakit iš opozicijos ir nepažinėkit statutų. Čia tikrai atmetu kaltinimą, niekas neskriaudžia opozicijos, nieko neišmetinėja. Ir Seimo pirmininkė, manau, tą patį patvirtins. Kolega Remigijau Žemaitaitį, gal pasakysite, kurį opozicijos frakcijos siūlymą iš pavasario darbų programos valdančiųjų balsais mes išbraukėme? Pasakykite bent vieną. Gerbiama pirmininkė, aš nekalbu apie pavasario darbų programą, aš kalbu apie visus projektus. Apie projektus kalbu, jis pastovi išbrauginėti. Jūsų balsai sekmadienį buvo nesudaryta komisija tirti energetikos klausimus, kur žalos valstybei padarė 2,7 milijardo. Kaip jūs drįstat kalbėti? Mes dėl pensijų fondų, jumis 2 metus prašėm, jūs laukiate konstitucinio teismo 1,5 metų, kol konstitucinis pasakys, kad jūs esat kalti. Apie ką jūs pirmininkė šnekat? Jūs elgiatės kai hamai su ta opozicija.
Jūs kai žmogus pradėkite elgtis opozicijai. Kolega, jeigu jūs šauksite, nuo to nebūsite teisesnis. Mes kalbame apie pavasario darbų programą ir čia dauguma savo balsų išbraukinėjimų nenaudoja. Tai aš suprantu, kad kolega Remigijus pareikalavo, kad valdantieji privalo pritarti beveik visiems opozicijos projektams. Tai kitaip būsim nedemokratiški. Gerai, baigiam tą diskusiją dabar dėl visų darbų programos projektų. Algirdas Sysas prieš. Ačiū pirmininkė. Lik ir nepilnatis, bet kai paklausau, kas vyksta salėje, tai turėtų būti didelė pilnatis. Norėčiau priminti, kad Konstitucinis teismas niekada nieko neapkaltina. Jis priima sprendimą, atitinka ar netitinka Konstitucijai. O dabar prie pavasario darbų programos. Linas Kukuraitis šiek tiek užsiminė apie didžiausią problemą, kurią aš matau su šita programa. Tai yra, kad įdėtos bombikės kitiem metam. Yra priimta daug įstatymų, kuriem reikia papildomo finansavimo. Ir buvo paminėti tie įstatymai, tai yra algų didinimas, pensijų, paslaugų. Ir tie įstatymai dažniausiai įsigalios rugsėjo 1, spalio 1 arba sausio 1 dieną 25 metų. Tai įsipareigojimai yra labai dideli, o mokestinių reformų jokių nėra ir papildomų lėšų vargu bus ar surinkta. Ir todėl ministerija socialinės apsaugos ir darbo sugalvojo, kad iš sodros perteklio, tai yra vėl iš pensininkų, skolintis pinigų ir dengti skyles, kurias nepadaroma ir nesurenkama per normalų mokesčius. Todėl, gerbiami kolegos, kviečiu tokiam siūlymam, kai bus ir atneštas įstatymas, tikrai nepritarti. Tai yra meškos paslauga ateities žmonėm, tie, kurie dalyvauja socialiniam draudime, nes visada būna mažas prašymas metam ar dviem, bet visada, kas yra laikina, tampa pastoviu. Ir todėl tokie dalykai neturi būti net įrašomi į darbo programą. Aš balsavau komitete, nepritardamas šitai programai ir dabar balsuosiu prieš ir kitus kviečiu. Eugenijus Gentvilas už. Noriu replikuoti kolegai Algirdui Sysui, savo bičiuliui. Na dabar aš išgirdau naują žanrą, kad gyvenimas juda į priekį, reikia planuoti visokias išlaidas, bet štai prieš rinkimus negalima planuoti jokių įstatymų projektų, kurie numato kokias nors išlaidas ateityje. Nes atseit ateinančiai naujai valdančiai daugumai užmetamas krūvis. Gerbiamieji, gyvenimas vyksta kas met ir kas met yra daromi tie dalykai. Rinkiminiai metai neišimtis ir negalime sustoti ir neplanuoti, nieko nedaryti, kas galėtų būti susijęs su išlaidomis 25-aisiais ar vėlesniais metais. Kaip vyresnis žmogus prisimenu, nors pats nebuvau tada Seime, 2008 metus. Spalio 10 dieną Kirkilo vadovaujama, mano bičiulio Kirkilo vadovaujama vyriausybė numatė tokius įpareigojimus socialinėje sferoje, štai Monika Navickienė kelia, kur atėjęs po mėnesio naujas Seimas turėjo daug problemų, nekalbant jau apie pasaulio finansų krizę. Tai yra buvę iš jūsų pusės paskutinėmis kadencijos dienomis pridaryta tokių dalykų, parodant meilę žmonėm. Tai šitoje vietoje, gerbiamas Algirdai ir mielas Algirdai, tai negali Lietuva sustoti ir užsidaryti dėl to, kad spalio mėnesį rinkimai. Gaila, kad Algirdas negirdėjo, žinau, kad mane gerbi ir nesiklausiai ne dėl to, kad negerbi, o dėl to, kad surasa tau mėliau šnekėti, negu manęs klausyti. Ačiū. Vytautas Mitalas prieš. Tai gerbiamieji kolegos, nu, man atrodo, kad nėra čia ko tada tos darbų programos tvirtinti, jeigu tokiais principais mes iš tikrųjų ją padarėm. Šiaudiniam kojytėm yra grįstas mūsų Seimas, jeigu negali principinių sprendimų priimti. Šiaudinė yra ir šita koalicija, jeigu net laiko
rimtesnio išbandymo. Tai dėl to aš siūlau balsuoti prieš, parengsim kitą variantą kitą savaitę, iš naujo galėsim diskutuoti, gal Seimas padarys savaitės pertrauką, atvės ir mes galėsime tada jau koalicijoje su visais krikščionimis demokratais ir agroliberalais nuosekliau pasišnekėti, kokius vertybinius ir kitus klausimus dedame į šią pavasario sesijos darbų programą. Ačiū. Emanuelis Zingeris už. Tai yra be galo svarbu patvirtinti šią programą, bet noriu vieną repliką pasakyti. Lietuva vadovaus nuo gegužės pirmos Europos tarybai. Stambulo konvencija yra Europos tarybos konvencija. Čia šitoj salėje susirinks 46 valstybių atstovai, kurie atstovauja tom vertybėm, kurios sudėtos į Stambulo konvenciją. Prieš tai vadovavo Latvija. Rygoje ir Taline buvo priimti tie nutarimai. Todėl man kaip Lietuvos delegacijos vadovui įdomu, kaip teks paaiškinti šitą situaciją, kada mes turime tokį reiškia, emocinį neigiamą nusistatymą prieš tas europinės vertybės, kurios yra pagrinde Europos tarybos visų susitarimų. Ačiū. Ieva, pakalbėti prieš. Apmaudu, kad tenka pasisakinėti prieš ir tuo pačiu labai keista, kad šioje Seimo salėje nėra suvokimo, kad daugiau vakarų Europos Lietuvoje yra esminis mūsų saugumo garantas. To nesuvokia nei krikdemai, nei agroliberalai, nei dėja faktinė Seimo dauguma. Tai, kad mes negebame ginti Europos vertybių, negebame pasisakyti aiškiai prieš smurtą artimoje aplinkoje, prieš smurtą prieš moteris, užtikrinti tos pačios lyties asmenų lygiateisiškumą, tai mes nesame šiuo atveju Europos vertybinėje šeimoje ir dėl to yra labai gėda. Ir aš tikiuosi, kad tikrai dalis Seimo narių savo nuomonę pakeis ir mes galėsime patvirtinti naują programos versiją, o šiai pritarti niekaip negaliu. Aurelijus Veryga už. Na, iš tikrųjų labai gaila, kad kai kurie Seimo kolegos, matydami, kas vyksta aplinkui pasaulį, vis dar nesusigaudo, kas yra svarbu vakarų Europai, o kas yra nesvarbu. Kai kyla išgyvenimo klausimai, mes pasileidžiam į kažkokius apmąstymus dėl lingvistikos. Ir aš noriu priminti tam kolegai, kuris ūmiai prarado atmintį, kalbėdamas apie žmogas, kad VU lyčiai jautrios kalbos gairės yra viena iš 2020 metų vasario 18 dieną Senato nutarimu patvirtintos Vilniaus universiteto įvairovės ir lygių galimybių strategijos tam tikrie metam gairių. Tai čia yra jūsų darbeliai, jūs kolega pamirštat svarbius klausimus, o matant, kad visgi Seime nebėra valdančios daugumos, kuri iš tiesų matyt nelabai kada ir buvo, arba buvo tik iš reikalo, kaip yra liaudį kartais sakoma, mes būdami sąmoningi, atsakingi tautos rinkti parlamentarai palaikysim šitą programą, matydami, kad ten visgi yra svarbių klausimų, kurie yra svarbus, kylant geopolitiniam grėsmėm. Ir tikrai linkiu nenukabint nosės valdantiesiam ten, kur bus svarbus klausimai. Opozicija kaip ir balsavo, ten ir balsuos. O ten, kur yra niekai, mes tikrai neleisim šitiem niekam Seime įsigalėti. Ačiū. Tai prieš nebėra, dar Monika Navickienė už. Kolegos, būčiau nekalbėjusi tikrai, bet noriu sureaguoti gerbiamo Algirdo Syso ir šiek tiek Eugenijus Gentvilas mane paskatino ir pamotyvavo paplėtoti mintį, kurią jis pradėjo. Pirmiausia žinia yra, kad labai prašau palaikyti vyriausybės programą daug būtinų svarbių sprendimų dėl Lietuvos gyventojų. Bet kalbant apie tą atsakingumą, gerbiamas Algi, jeigu jūs sakote, kad čia yra palikta kažkokių bombikių biudžeto prasme, tai aš noriu pasakyti, kad jūsų balsais, jūs asmeniškai gal ir nebalsavot, bet jūsų balsais buvo pritarta prezidento veto ir tokiu būdu
dėl MVPD klausimo, kurį aš pati atnešiau į Seimą, kad būtų išspręsta biudžeto problema, jūs įvairavote man 53 milijonų eurų skylę biudžete. O dabar patys sakot, kad pinigų yra biudžete mažai. Tai žiūrėkit, kaip balsuojat ir kokie sprendimai kiek kainuoja. Puikiai žinojate, kad tie pinigai nėra suplanuoti valstybės biudžete ir vis tiek sugebėjote balsuoti neatsakingai. Kalbant toliau apie neatsakingumą, jeigu mes prisimintumėm jūsų valdymo laikus ir gerbiamas Algi, nežinau, kokie buvo jūsų balsavimai, bet visgi, 2008 rinkimų metai rugpjūčio mėnesį padidintos pensijos. Puikiai tą turbūt prisimenat. Rezervas sodros tuo metu 2008 metais buvo 1,5 milijardo litų. Padidinus pensijas prieš rinkimus, rinkiminiais metais, rugpjūčio mėnesį 2008 metų, pasiekėte tokį rezultatą, kad 12 metais jau minusas buvo virš 3 milijardų litų. Sodra buvo priversta skolintis, mokėti palūkanas, brangias palūkanas, visų mūsų mokesčių mokėtojų pinigais. Tai būkit geri, jau kai kalbat apie atsakomybę, tai šiek tiek pasižiūrėkite savo pusę. Ačiū labai. Bet vėluojam daugiau kaip pusę valandos, replikom žodžio nebesuteiksiu, nes nesvarbu, čia pavardės paminėtos, nepaminėtos, tai balsuosim dėl sesijos darbų programos patvirtinimo. Balsavo 115, aš už 89, prieš 13, susilaikė 13. Nutarimas priimtas. Toliau balsuosim dėl projektų, kaip jie yra įrašyti darbo atvarkėje. Tai pirmiausiai dėl projekto 14P3447. Dėl Alės Bukavinienės atleidimo iš aukščiausio teismo teisėjos pareigų. Priėmimas. Balsavo 111, už 110 prieš 1 susilaikiusių nėra. Nutarimas priimtas. Dėl pritarimo Giedrės Česnienės kandidatūrai dabar balsuoti pateikime nereikia. Tai tik fiksuojam, kad pagrindinis teisėtvarkos komitetas ir svarstymo data numatoma kovo 26 diena. Toliau rezoliucijų projektai, tai pirmasis numeris 14P3543. Taip, gal čia mane patikslina. 3545. Tai rezoliucijos projektas, kurį pateikė Seimo pirmininkė, priėmimas. Už 108, prieš susilaikiusių nėra, rezoliucija priimta. Kitas rezoliucijos projektas, numeris 14P3532, antras variantas, dėl baltarusiškos kilmės grūdų importo į ES teritorijų uždraudimo. Priėmimas.
Už 107, prieš nėra susilaikiusių nėra. Rezoliucija priimta. Ir tai turbūt visi projektai, kuriuos aptarėme prieš pirmąją. Kaščiūno nebuvo. Tai dabar eilės tvarkas svarstysim kitus projektus. Tai pirmiausiai tai yra Laurino Kaščiūno teikiamas. Projektas 14P3516 viešųjų pirkimų įstatymo, kai kurių straipsnių pakeitimų įstatymo projektas pateikimo stadija. Prašau. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Tai stoviu su šito pasiūlymu tikrai ne iš gero gyvenimo, o dėl to, kad mums reikia užkurti dronų pramonę. Pabandysiu trumpai paaiškinti esmę. Turim tikrai nemažai Lietuvo įmonių, kurios jau gali gaminti dronus. Bepiločius orlaivius įvairių tipų, ir žvalgybinius, ir kovinius, turint omenyje FPV mažosios atakos dronus. Bet yra viena problema. Absoliuti dauguma jų yra dar vienokiam ar kitokiam lygmenį priklausomi nuo tam tikrų kinietiškų komponentų. Ir visi nori iš to išeiti, mes visi irgi norim iš to išeiti, bet tam, kad dronų įmonės galėtų iš to išeiti, iš tos priklausomybės, reikia sukurti ekosistemą, kuri yra dabar sunkiai įmanoma be rimtų valstybės užsakymų. Mūsų perkančiosios organizacijos, pavyzdžiui, Krašto apsaugos ministerija, jeigu yra dronuose kinietiškų detalių, jų negali pirkti. Tai mes įtvirtinom 22 metais to pačio įstatymo nuostatose. Ir aš čia stovėjau prieš jūs lygiai taip pat dėl to įstatymo. Bet matom situaciją, kad norint įmonėms išeiti iš to užburto rato, reikia užsakymų, kad jos galėtų pirkti tos dronus, tas detalės, konstruoti čia Lietuvoje. Kaip paramą mes galėtume pirkti tos dronus Ukrainai, ten jie būtų testuojami, nes testuoti reikia, čia yra virsmo technologija, čia reikia naujausios technologijos, kai išmoksti paramas, implementuoji naujoves čia namuose. Ir po truputį išeidinėti nuo priklausomybės nuo Kinijos komponentų. Štai yra dalykas, kurį mes išsiaiškinom, sąveikoj su mūsų gynybos pramonė ir pirmiausia su dronų gamintojais. Jiems reikia bent pusės metų valstybės užsakymų, kad jie galėtų užsikurti, kad galėtų pradėti eiti pirkimai. Mes taip remtume ukrainiečius, kuriems reikia dronų, jūs tą puikiai žino. Ir per tam tikrą pusės metų laikotarpį mūsų įmonės nueitų nuo kiniškų komponentų ir tokiu būdu iš esmės sukurtų vakarietišką, lietuvišką komponentais surėstą droną, pavyzdžiui, FPV droną. Tam reikia šitų pataisų, kurias aš dabar siūlau. Ir tas siūlymas yra labai paprastas, padaryti išimti. Pirmiausia, kalbam apie dronus, tai tas sąrašas šiek tiek dalykų kitų patenka, bet ne, sakykime taip, veiklai tų perkančiųjų organizacijų. Kitaip tariant, net ir nusipirkę su kiniškų komponentų kamas ir kariuomenė ir toliau negalėtų naudoti savo pajėgumų stiprinimui tų dronų, bet galėtų pirkti juos Ukrainai ir vežti į Ukrainą. Vežti į Ukrainą, o įmonės užsikūrusios galėtų ieškoti būdų, kaip išsivaduoti iš kinietiškos priklausomybės galutinai ir turėtume na, tikrą vakarietišką standartus atitinkantį droną, produktą ir panašiai. Taigi, čia ir yra viso šito pasiūlymo mano esmė. Padaryti tokį atsitraukimą šiek tiek, tik dėl testavimui, bandymams, ką daro Šaulių sąjunga, turėkit galvoj, kad jie irgi tiesiai šviesiai sako, be kinietiškų detalių kol kas mes tos nepajėgus padaryti, jie po to aišku jas neutralizuoja, nukenksmina, bet iš principo jie renka vis dar iš kinietiškų detalių. Tai šitoje vietoje bent trumpam leisti jiems tai daryti ir po to tik skirta būtų paramai užsienio valstybėm, kas iš principo būtų, na, pirmiausia, nu, visų pirma ir turbūt vienintelė Ukraina šiandien. Taip pat šito įstatymo esmė, prašau palaikymo, mes čia turėjom tokių diskusijų, kad galbūt galima traktuoti, kad yra visiškai laikina langa, bent pusmečių ir galima būtų, sakykim taip, rudenį davus tam tikro laiko išeiti nuo kinietiškos priklausomybės, šitą langą po to vėl uždaryti. Ačiū. Jūsų paklausti nori gana daug Seimo narių. Pirmiausia, Gintautas Paluckas. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Gerbiamas kolega. Pirmiausia, dėl pačios iniciatyvos, jos veiksmingumo ir efektyvumo matyti reikėtų ir gerbiamo krašto apsaugos ministro komentaro, ar tai ves link dronų gamybos ar kūrimo ekosistemos gyvybingumo. Čia yra vienas dalykas ir gerai būtų tą komentarą išgirsti, matyti pasinaudos progą išsakyti savo nuomonę. Antras dalykas, pristatydamas klausimą, jūs aiškiai vardinote, jog tai būtų
tam tikras langas, tam tikras terminuotas sprendimas, nes kaip mes visi suprantame, tas diskomfortas, kuris šiandien yra ištikęs dronų gamybos įmonės, jisai veda į pažangą, progresą, mėginant sutrumpinti tiekimo grandinės ir viską gaminti čia, koks yra iš tikrųjų ir mūsų siekis. Tai jeigu mes vienodai suprantame tiek įstatymo tikslus, tiek terminą, per kada turi pasireikšti šis efektas, tuomet matyt didelių nuomonių išsiskirimų nebus. Ačiū. Gerbiamas Gintautai, tikrai dėkoju. Dėkoju už tokį ir prieš pateikiminį pasikalbėjimą ir tikrai džiaugiuosi, kad mes galim argumentais viens su kitu, viens kitai įtikinti ir sutarti. Taip visiškai aš pritariu, tai yra tik tai langas dėl būtinybės. O po to judam toliau su tikslu turėti čia lietuvišką vakarietišką gynybos pramonę. Ačiū. Toliau Monika Ušmenskinė klausė. Atrodo, jos nėra. Linas Lušnys. Dėkuoju posėdžio pirmininkė. Šiaip jaučiu didelį nusivylimą dėl tokių pataisų, nors ir kaip švelniai tai atrodo, ir su langais, bet tokios pataisos man tai vėl eilinė Kinijos pergalė. Kinijoje tyčiojasi iš mūsų. Bandė boikotuoti mūsų šalies gamintojus, kurie jau naudoja jų pagamintus komponentus, o mes vėl jiems nusilenkėme. Kiekvienas euras pervestas Kinijai finansuoja autokratiją, Rusijos karą ir menkina Ukrainos pastangas ginti demokratiją. Nes tai tik verslas. Kaip jūsų manimu, toks pakeitimas dera su mūsų deklaruojama pozicija Taivano atžvilgiu ir tais gamintojais, kurie jau sugebėjo rasti kitus komponentus, kurie jau nėra pagaminti Kinijoje. Ačiū. Gerbiamas Linai, man reikėtų tikrai sąrašo įmonių, kurios tikrai turi FPV dronų, pavyzdžiui, kategorijų, kas yra didžiulis Ukrainos poreikis, taip kaip jūs sakote, nepriklausomybė nuo Kinijos. Man labai būtų įdomu sužinoti tokį įmonių sąrašą, labai norėčiau tiesiog gauti ir susipažinti. Nes čia yra savotiškas stebuklas. 90% pasaulyje gaminamų dronų yra vienaip ar kitaip dar priklausomi nuo Kinijos. Ypač, kai kalbam FPV mažuosius kovinius dronus. Tai yra tiesiog tokia realybė. Na dabar žiūrėkite, labai paprastas dalykas. Prezidentas Zelenskis atvažiavęs čia sako, man reikia 5-4 milijonų dronų per metus. Jis kalba apie tos mažosius FPV dronus. Ir jie tikrai naudoja kinietiškus komponentus. Jie gali pasigaminti milijoną, kitur jie prašo paramos. Tai šitoj vietoj, jeigu tas nukenksmintas kinietiškas elementas būtų integruotas į droną, bet mes jį nupirtume ir perdotume ukrainiečiams, manau, tai tikrai nepradžiugintų Rusijos imperializmą. Toliau klausia Laimona Genė. Ačiū gerbiamas pirmininkai, iš tikrųjų dalinai, Linai, jūs ir atsakėte man, Europoje, kiek aš ir suprantu, Europoje ir NATO, kai kurios šalis tai gamybai naudoja dar. Taip aš supratau iš jūsų šiandien pasisakymo, sako 90% vienaip ar kitaip kinietiškas tas detalės perka, nes kitur galbūt ir nėra kaip nupirkti. Kaip jūs įsivaizduojate tas pusę metų langas, kad mes pirkimų dokumentuose atsisakome ir tai būtų iš karto išbrūkšnys, kad kinietiškų nebus, ar tai neužtruks dar ilgesnis tas procesas visas, ar nesutrukdys dar ilgiau mums, kad mes negalėsime vystyti skubiai tos gamybos, kurios dabar labai labai reikia. Iš pokalbių su įmonėm, akivaizdu, kad jie sako, kad mums reikia 4-5 mėnesių. Užsikurkim su užsakymais ir mes išeisim iš priklausomybės nuo kinietiškų elementų. Ir tada aš atsistosiu čia rugsėjo mėnesį ir mes uždarysim šitą langą. Visi kartu drauge. Toliau klausia Giedrius Surplys. Dėkuoju, pirmininkė. Na, Laurinai, tikrai keistas pasiūlymas ir įstatymo projektas. Keistas, žinant visą istoriją mūsų su Kinija. Tai aš priminsiu du dalykus. Mes vinukus išsukinėjom iš kai kurių ten muitinės įrenginių ir taip toliau, nes jie pagaminti Kinijoje arba Rusijoje. Dabar tu nori atvert langą vėl Kinijos produkcijai į strateginius objektus. Dar vieną dalyką priminsiu. Prieš metus Gražulis buvo surinkęs parašus kreiptis į konstitucinį teismą, mano parašo ten nebuvo, bet lygiai ta pačia tema, tik ne apie strateginius objektus. Ir tada kilo didžiulis klausimas dėl korupcijos ir taip toliau. Tai iš principo tai yra tas pats. Taip, tai yra šventas reikalas, tai yra dronai, tai yra karas, taip, bet iš principo iniciatyva yra lygiai ta pati. Ir klausimai yra, negi tikrai niekas pasaulyje negamina dabar tų komponentų, kuriuos galėtume įsigyti. Ar tai reiškia, kad tu nepritari visam šitam jūsų sukurtam balaganui dėl taivaniečio atstovybės pavadinimo? Ir paskutinis, ar tai, kad mes dabar čia atversime tą langą, kaip tu įvardini,
tu gali garantuoti, kad Kinai parduos mums tos komponentus, kurių mums reikia? Gerbiamas Giedriau, aš tikrai jaučiuosi, atėjęs čia dar kartą pakartosiu, ne iš gero gyvenimo. Tik suvokęs situacijos rimtumą, daug turėjęs pasikalbėjimų tarp institucinių įvairiausiose lygmenyse. Aš pats čia stovėjau su sugriežtinimais ir pakeitimais prieš 2 metus. Bet šitas būtent segmentas, apie kurį aptarinėjim, jis reikalauja bent šiokio tokio, tarpinio, neilgo, trumpo varžtelių atviržimo, kad galėtume per 1,5 metų iš tos priklausomybės išeiti ir po to tos varžtus vėl užsukti. Aš čia prisijėmu šiek tiek ir tokio, na, socialinio kapitalo, politinio problemų čia stovėdamas, bet aš noriu, kad mes gamintume dronus, kad mes įsiremtume Ukrainą ir kad mes sukurtume ekosistemą Lietuvoje. Tam šitos pataisos bent trumpam yra reikalingos. Nestovėčiau čia, jeigu tuo netikėčiau, kad mes tą galim greit padaryti ir vėl tą langą uždaryti. Klausia Valdemaras Valkiūnas. Gerbiamas Lietuvos patriotė Laurinė. Aš nemanau, kad jums reikia teisintis, kad čia kiti, sakė, jau varžtus lups išsukinės, gal kanalizacijos dangčius lups lauk, kurie ten užrašyta, kad Sovietų Sąjungai pagaminti ten, arba Rusijoje ten, nežinau, gal jau ir namus žiūrės, kokie ten armatūra griaus tenais visą prieistai. Raganų medžioklė, aš manau, kad ne jūsų žanras. Ir negyvenimo prasmė medžioti. Tai ar jūs palaikot, vat, kad draskyti, tai pagal šitą dabar oponentų kalbas, tai jeigu ir kiniška detalė, bet toje detalėje dar suras baltarusiška detalė, tai kaip jie elgsis, tai kaip jūs prognozuojat? Tai aš gal atsakysiu, nes tai susiję su Giedriaus Surplio klausimu, kad nu, vinukų išlupinėti nereikia. Mes sureglamentavę esam tik tai kritinės infrastruktūros objektų klausimą. Tai kur technologijos yra, kur kibernetinis saugumas, ten yra tie apribojimai įdėti prieš 2 metus. Ir aš manau, kad buvo labai teisingai padaryta. Tai čia taip turbūt metaforiškai nuskambėjo vinukai ir varžteliai. Tai aš manau, kad varžtelių tikrai nereikia išsukinėti, bet ten, kur mes galim per tam tikro perėjimo laikotarpio patistoti tvirtai ant kojų dėl mūsų nacionalinės pramonės, tai tą ir padarykim kartu. Klausia Kęstutis Masiulis. Aš pritariu jūsų siūlymui, todėl kad man atrodo, kad šitam kare su Rusija jau senai nebeliko šventų dalykų ir jeigu būtų galima gauti didelį kiekį kinietiškų dronų ir ant jų pritaisyti bombikės kokias, tai, o ukrainiečiai galėtų panaudoti, ir sakyčiau, pirkime, o ką daryti, jeigu mes nepajėgėm kitai. Jeigu galima detalę kokią įkišti kinietišką, bet ukrainiečiai panaudos prieš rusus ir kiniečiai mums parduos, pirkime ir panaudokime. O aišku, kad būtų geriau, kad čia lietuviai patys pagamintų, bet jūs tą ir žadate mūsų ateityje. Tai labai strategiškai teisinga kryptis, jos laikykitės, pritariu jums. Ačiū profesoriu iš ties. Visas tikslas yra turėti lietuvišką, vakarietišką gynybos pramonę čia, bet su tam tikrų pirinamo laikotarpį ir be jokios abejonės, ką jūs ir sakot, kad fronte dabar ukrainiečiams reikia bet ko, kas yra efektyvu. Net ir mūsų šaulių sąjunga, kai surinkinėja dronus, jie sugeba neutralizuotas kinetiškas detalės ir tos dronus irgi, kiek gali, siunčia į Ukrainą. Ačiū. Paskutinis spės paklausti Vytautas Bakas. Ačiū. Jo, Laurinai, tikrai prisipažinsiu, pataisa privertė kilsti ant antakius, tai aš jūsų dar noriu konkrečiai paklausti. Tai kokios tos dronų technologijos, kurias mes turime įsigyti iš Kinijos ir kurių mes negalime įsigyti iš Europos arba JAV, arba nu, to paties Taivanio arba kitų šalių, nes kiek aš žinau, JAV ir Europa riboja savo aukštųjų technologijų tiekimą Kinijai. Tai JAV ir Europa orientuojasi, tai ypatingai Europa turi problemą vystyti savo aukštųjų technologijų pramonę. Jo, nu gal kiniečiai iškasenų kažkokių, kiek žinau, turi, kurių neturi kitas pasaulis. Tai gal galėtumėt pasakyti, kokios tos technologijos,
kurių mums reikia konkrečiai iš Kinijos ir kurių negalime įsigyti iš savo partnerių? Matyt, atsakymas būtų toks, kad yra pirmiausia kainos klausimas. Kainos klausimas. Tuo motoriukai, kurie yra reikalingi dronam, tai yra tas turbūt silpnoji vieta, kur mes dar esam, daug kas iš mūsų esam priklausomi nuo Kinijos. Jį matyt galima pasigaminti ir išsigyti galbūt ir iš Indijos, ir iš kitų šalių, bet kol kas tai yra kainos klausimas. Čia ir yra logika, kad užsikūrus per užsakymus dronų pramoniai, jie galės po to arba pasigaminti, arba įsigyti, kad ir brangiau iš kitur, ir konstruoti jau be kinietiškų detalių dronus. Tai atsakymas yra toks. Aišku, aš nesu didelis dronų technologas, kad dabar pateikčiau visą komponentų sąrašą, kurių reikia, bet kiek žinau, tai motoriukai yra problema. Dėkui, atsakėte visus klausimus. Dabar motyvai. Arvydas Anušauskas už. Gerbiami kolegos, pirmiausia, turiu pasakyti, kad taip, reikalinga vyriausybės išvada. Kodėl? Porą metų dalis Lietuvos įmonių investavo į tai, kad būtų gaminami dronai išimtinai iš lietuviškų detalių arba europietiškų detalių, ir jie tą rezultatą pasiekė, bet tai yra žvalgybiniai dronai. Mes kalbam apie kovinius dronus, kurie iš tikrųjų pigūs, jeigu gaminami iš pigių detalių. Šitoj vietoj reikalingas ir projekto papildymas, vat kalbėta apie terminuotą įstatymo galiojimą, nes gamintojai turi žinoti aiškią trajektoriją po tam tikro laiko, jeigu jie neišvysto lietuviškų sudedamųjų koviniams dronams tokio tipo, ta gamyba nebus leidžiama daugiau. O dabar, taip, Ukraina išsakė labai didelį, milžinišką poreikį tokių kovinių dronų. Norėtų, kad jie būtų įsigyjami ir gaminami mūsų valstybėje taip pat. Bet čia ir pagrindinis dalykas, kurį atkreipiu dėmesį, gal klausiantis neatkreipė, tai keliautų kaip parama Ukrainai. Tai yra esminis dalykas Lietuvos kariuomeniai. Mes turėtume pirkti, ir aš manau, kad turėsime nuo kitų metų galimybę pirkti išimtinai lietuviškos gamybos kovinius dronus, kurių sukūrimas yra baigiamojoj stadijoje. Artūras Žukauskas prieš. Na, vis tik tai lieka neaišku, kas čia per kinietiškos technologijos, kurių Europo negali ar net Lietuva įsisavinti. Visos kinietiškos technologijos yra grįstos, dauguma jų yra grįstos intelektinė nuosavybė sukurta Jungtinėse valstijose ir kitų vakarų šalise. Tai mūsų kompanijos apskritai nemoka įsigyti intelektinės nuosavybės ir ją naudoti, tai konkrečiai patentų. Tai mes turime pagalvoti, kaip mes ne tai, kad nustatysim laiko kažkokius limitus, bet ir kaip skatinsim tas kompanijas, kurios naudos Europoje ar kitose vakarų šalyse sukurtus komponentus. Nuvarikliuose pagrindinė problema yra magnetai. Magnetas yra neodymis. Neodymis yra kasamas pagrindai Kinijai, bet to neodymė yra pilna visame pasaulyje ir tiesiog niekas nekasa dėl kiniško pigumo. Tai tas pigumas mums gali labai atsisukti kitų galų ateityje, kai mes nesugebėsim vis tik tai įsisavinti patys tų technologijų, o ateis valanda X, kai Kinė mums paprasčiausiai užrauks tą visą tiekimą ir tiek žinių. Nu, tai reikia truputį, manau, pakeisti tą įstatymo projektą, gražinti jį tobulinti. Giedrius Surplys dėl vedimo tvarkos. Ačiū, posėdžio pirmininkė, aš buvau paminėtas, tai replikuoju. Tiesiog Laurinas dabar nebegirdi, bet iš tikrųjų aš pritarsiu šitam projektui, nes tai, na, yra protinga, bet tai devalvuoja pačių valdančiųjų Kinijos politiką. Ir du momentai, kuriuos siūlyčiau atkreipti dėmesį, tai čia gal Valdemaras Valkiūnas jokavo, bet mes iš tikrųjų pusėj metų galim atidaryti langą, kai tokie projektai, kuriuos mes stabdėme dėl muitinės įrangos, nes ten buvo kiniškų detalių, dėl
vamzdynų, kuriuose rado rusiškų, jie gali pusiai metų irgi rasti langą. Tai čia reikia teisiškai labai gerai sutvarkyti šitą dalyką. O kitas momentas, į ką Laurynas neatsakė į mano klausimą, tai nu, turėkit omeny, ar Kinija prie dabartinių valdančiųjų politikos mum parduos šitos komponentus. Apie tai reikia pagalvoti. Taip, čia buvo replika. Na, balsuosim dėl projektų numatytame balsavimo intervale. Toliau pagal darbotvarkę gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo atitinkamų straipsnių pakeitimų įstatymo projektas svarstymo stadijoje išklausysim dviejų komitetų išvadų. Pirmiausia, aplinkos apsaugos komiteto išvada. Nėra komiteto pirmininkės, kas iš energingų komiteto narių mūsų pažindins su išvada, tai gerbiamas Vaitkus gelbsti situaciją. Taip, komitetas svarstė įstatymo projektą ir buvo pritarta bendru sutarimu. Dėkui. Kęstutis Mažeika turėtų supažindinti su kaimo reikalų komiteto išvada. Ačiū, posėdžio pirmininkė. Tai kaimo reikalų komitetas svarstė gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo straipsnių pakeitimo projektą ir sprendimas yra pritarti iniciatorių pateiktam gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo straipsnių pakeitimo projektui ir komiteto išvadoms. Ir pasiūlymas siūlyti pagrindiniam aplinkos apsaugos komitetui tobulinti įstatymo projektą pagal Seimo kanceliarijos teisės departamento, Teisingumo ministerijos, ES teisės grupės, Lietuvos Respublikos vyriausybės pateiktas pastabas ir pasiūlymus, kuriems kaimo reikalų komitetas pritarė ir balsavimo rezultatai už 7. Prieš nebuvo ir niekas nesusilaikė. Ačiū. Dabar diskusija, joje užsirašė dalyvauti du Seimo nariai. Pirmasis kalbėtų Antanas Vinkus, jeigu jisai baigtų pokalbį su Giedrium Surpliu. Gerbiamas pirmininkė, gerbiami Seimo nariai, atvirai prisipažinsiu, kad nors laikiau namuose šunį 14 metų, elder terjerą, puiku. Bet dalis informacijos, kurią perskaičiau aiškinamajam rašte, man nebuvo žinoma. Ir skaitant kėlė tikrai neįtin malonius jausmus. Vykdyti neteisėtas veterinarinės procedūras, kaip antai karpyti gyvūnų galūnės, šalinti ar pažeisti ragus, nagus, sparnus, kanopas ir taip toliau. Ne dėl medicininių priežasčių, o siekiant padaryti gyvūną retu ir originaliu ir dėl to, kad prekiaujant jais galima būtų susikurti didesnius pelnus, taip drįstu sakyti, yra tiesiog antihumaniška. Taigi be abejonės. Siūlomas gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo keitimo projektas, sugriežtinant draudimus neleistiniam veiksmams, siekiant pakeisti gyvūnų išvaizdą ar jų fiziologinės funkcijas, yra logiškas ir tikslingas. Dar norėčiau pridurti, kad pagirtina yra ir tai, kad į tokios praktikos išgyvendinimą projekte pažiūrėta kompleksiškai. Galiojantis įstatymas papildomas nuostatomis, kad neleistinoms veterinarijos procedūroms sužalotus gyvūnus, taip pat draudžiama veisti, jais prekiauti ir juos eksponuoti. Visų mano išvardintų priemonių sugriežtinimas ir įteisinimas tikėtina sumažins paskatas atlikti procedūras tikslu pakeisti gyvūnų išvaizdą ar jų fiziologinės funkcijas. Pritariu idėjai ir kviečiu gerbiamas kolegas palaikyti. Dėkoju. Toliau Ieva Pakarklytė pasisakys diskusijoje. La,
Labą dieną. Salėje diskutuodama su kolegomis išgirdau dalį jūsų klausimų ir norėčiau patikslinti šiek tiek, apie ką yra šis projektas. Tai projektas yra apie draudimą veisti, eksponuoti ir parduoti gyvūnus, kuriems buvo atliktos jau dabar nelegalios veterinarinės procedūros, tai jiems buvo karpytos ausys, uodegos ar kitos kūno dalys. Tai šis draudimas apskritai kirpti ausis, uodegas, kitas kūno dalis ne dėl veterinarinių priežasčių, o dėl estetinių priežasčių, tai yra draudžiamas jau lygiai 20 metų, nuo 2004 metų. Ir na, galite paklausti, kodėl iki šiol dalis šeimininkų dėja tą daro, tai yra dėl to, kad na, siekiama, kad tam tikros, tarkime, šunų veislės atrodytų agresyviau. Tai yra na, tokia šeimininkų užgaida. Tai tai nėra niekaip pagrįsta mediciniškai ir gyvūnams tokios procedūros sukelia kančią, beprasmį skausmą ir kančią. Ir tai turi ir ilgalaikės pasekmes. Tai tiek ausų, tarkime, karpimas, tai gali tapti infekcijų priežastimi, ir, nes yra pažeidžiamas apsauginis barjeras ir ten kaupiasi nešvarumai, gyvūnas gali jausti skausmus visą gyvenimą. Bet net nežinau, ar verta tai priminti, nes jau 20 metų išties egzistuoja toks draudimas, tačiau jis nebuvo pakankamai išsamus ir dabar yra siūloma šiuo įstatymo projektu papildyti jau egzistuojantį reguliavimą ir pašalinti tas teisinės spragas, kurios dar na, leido jomis pasinaudoti ir tuos gyvūnus dėja šitaip žaloti. Tai dar ką norėčiau pasakyti apie ES šalis, kad absoliučioje daugumoje ES šalių ir šiaip civilizuotų šalių tokios procedūros yra nelegalios, jos yra draudžiamos. Šalis, kur tokios procedūros yra leidžiamos ir iš kur atkeliauja tie gyvūnai augintiniai, pagrinde yra Rusija ir Baltarusija. Tai reiškia, kad na, perkant tokius gyvūnus, remiama yra taip pat ir karo ekonomika. Tai yra gaji kultūra būtent Rusijoje ir Baltarusijoje. Projektui pritarė visi įsvarstę komitetai, tai ir kaimo reikalų, ir aplinkos apsaugos, ir papildė jį, tai dėkui jiems už pastabas. Maisto ir veterinarijos tarnyba taipogi pritarė, kaip ir be abejo nevyriausybinės gyvūnų organizacijos. Tai kviečiu tiesiog užpildyti tas esamas teisinės spragas ir atsisakyti to na, gyvūnų žalojančio keisto estetikos suvokimo. Taip, diskusiją baigėm. Buvo gautas vyriausybės vienas pasiūlymas šiam projektui, komitetas pritarė iš dalies. Tai turbūt čia vyriausybės atstovai niekas ir nereikalaus balsuoti pilnoje apimti, bet taip spręsim jau tame balsavimo intervale, kuris numatytas po 17:00. Tai dabar galim, manau, išklausyti motyvus po svarstymo. Antanas Vinkus, dar kartą tai, už. Tai dar kartą patvirtindamas tai, ką sakiau, agituoju balsuoti už, bet kolegė, jūs teisingai pasakėt, kad įstatymas, kuris galioja, yra jau veikia 20 metų ir neveikia jis. Ne, praktiškai nevadovaujamas juo, yra rimtų organizacinių matyti spragų ir tai neįstatymas. Dėl to kviečiu atsižvelgti ir į jūsų pasiūlymus. Valdemaras Valkiūnas pasisakys prieš. Ačiū, gerbiamas. Matot, žmonių žalojimą mes toleruojam, reklamuojam ir tatuiruotės ir visokius ausis ten ir žiedus ir visą. Ir jie va taip pat matosi sunku žiedas ausyse sudėtas, žaloja save. Žmonėms galima žaloti, o čia jau žalojimas. Ir man pačiam buvo Dobermanas Pinčeris ir su ausim apkarpytom ir su uodega, aišku, čia buvo seniai, bet jokios ten žalos nepajauti šuo ir aš manau, kad daugiau kreipkime dėmesį į žmonės, o gyvūnais, kaip sakant, gyvūnų augintojai susitvarkys ir nelįskime į tą jų reikalą.
Tai žiūrėkim save, kad mes savęs nežalotumėm, neužkrėstumėm visokiam lygom ir, kaip sakant, žiūrėtumėm, kaip atrodom patys, o ne iš gyvūnų žiūrėt, kaip jie atrodo. Motyvai išsakyti, balsuosim numatytame balsavimo intervale. Toliau kitas projektas pagal mūsų darbotvarkė numeris 14P3502, labdaros ir paramos įstatymo 9.3 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas, pranešėjas jo autorius Vytautas Mitalas. Labą dieną, gerbiami kolegos, tikiuosi, kad galėsime ties šiuo klausimu susitelkti pagaliau, nes visų frakcijų atstovai pasirašė po teikimu ir dėkoju, skirkit įspėjimą, aš jums įmanariu. Ir dėkoju, kad jūs tai padarėte. Teikiu labdaros ir paramos įstatymo pakeitimą, jis yra mažas palyginus pakeitimas įstatyme ir iš tikrųjų reikalaujantis didesnių svarstymų, taip pat galbūt ir gavus vyriausybės išvadą, kaip tą projektą iš tikrųjų pakreipti, bet mintis yra labai paprasta. Man atrodo, kad lietuviai tikrai ištreniravo savo aukojimo raumenį, kurį mes matome iš tikrųjų aukojant pinigus Ukrainai. Mes matome pagal Social Impact Alliance tyrimą, kad tikrai nemaža dalis lietuvių yra periodiškai pervedanti savo asmeninės lėšas vienai ar kitai nevyriausybiniai organizacijai, vienai kitai ar valstybiniai taip pat organizacijai. Ir reikia šį raumenį, aukojimo raumenį įdarbinti ir panaudoti taip pat ir Lietuvos saugumo ir gynybos stiprinimui. Mes esame apskaičiavę, aš esu apskaičiavęs, kad jeigu, sakykime, fiziniai vien tik tai asmenys, kurie aukoja periodiškai bent 10 eurų per mėnesį ir tie, kurie aukoja vienkartinius aukojimus, na, sakykime, po 60 eurų bent jau per metus, paukotų taip pat ir šiam tikslui, tai būtų surinkta apie 31 milijonas eurų per metus. Tai nėra suma, kuri viską keičia, bet tai yra suma, kuri, man atrodo, yra labai svarbi ne tik tai dėl tų milijonų eurų, bet ir dėl to, kad politinių partijų susitarime yra įtvirtinta, jog vienas iš Lietuvos gynybos ramščių yra visuomenė. Visuomenės įtraukimas visais būdais į krašto saugumo stiprinimą tikrai yra reikalingas. Vieni eina į Šaulių sąjungą, kiti eina į krašto apsaugos savanorių pajėgas, treti prisijungia prie kitų nevyriausybinių veiklų, bet ir finansinė parama geriems tikslams taip pat yra reikalinga. Todėl į priėmus šitą įstatymą, jį apsvarčius, sugalvojus modelį, kaip konkrečiai kiekvienais metais arba tam tikrais atvejais žmonės yra pakviečiami skirti pinigų savanoriškai šalies saugumui, mes galėtumėm pasiekti ir kito tikslo. Krašto apsaugos sistema tikrai paverstų, jog būtų aiškiau komunikuojama su gyventojais, ko konkrečiai reikia, kas yra konkrečiai planuojama įsigyti ir dėl ko mes turime artimiausių metų vėl susivienyti. Tai aš, sekdamas iš to pasitarimo ir tų visų diskusijų, kurios vyksta ir apie gynybos, sakykime, mokestį ir kuris vyko vyriausybėje, tikrai vadovaujuosi tą tokią išvadą, kad reikės visų priemonių. Norint padidinti mūsų krašto apsaugos biudžetą, tikrai aš esu už tai, kad reikės ir obligacijas išleisti, ir pasiskolinti protingai, gal net ir mokestinėje sistemoje surasti patobulinimų, kurie tą papildomas lėšas gali įnešti, bet kartu atnešu jums vieną iš žemai kabančių obolių, tai yra galimybę fiziniams ir juridiniams asmenims savanoriškai prisidėti prie šalies saugumo. Tai gal tiek, atsakysiu jūsų klausimus. Ačiū labai. Klausiančių nemažai. Lukas Savickas, pirmasis klausė. Ačiū labai, gerbiamas pirmininkaujantis, gerbiamas pranešėjau. Klausimas iš tikrųjų paprastas. Tikriausiai reikia sukurti visas įmanomas galimybes žmonėms prisidėti. Tik klausimas, ar reikia kurti naujus įrankius. Mes iš tikrųjų savo frakcijos su kolegomis diskutuojame, kad jau turime vieną veikiantį įrankį, kuris susijęs su GPM-o.
skirstimu, yra sukurtos trys kategorijos, ar leisti jas kitaip dalinti, ar papildomai naudojant tą patį įrankį, ar nemanot, kad čia būtų greitesnis, paprastesnis įrankis pasiekti norimą tikslą. Tikriausiai toks ir būtų klausimas. Ačiū. Jo, dėkui už labai gerą klausimą. Iš tikrųjų, pagal gyventojų pajamų mokesčio deklaravimo ir skirimo tvarkos pakeitimus nuo kitų metų nebelieka galimybė skirti valstybinėms institucijoms paramos. Lieka tik tai nevyriausybininkams. Tokį sprendimą yra priėmę Seimas. Manau, tai yra geras sprendimas, kuris padės stiprinti NVO sektorių. O bet tačiau, nei skiriant GPM, na, tos sumos nebuvo ženklios, na, sakykime, taip, jeigu pamenu kariuomenėje, ten virš 100 000 eurų, o savanoriškai paukota per metus, na, tiesiogiai paukota buvo apie 7 000 eurų pernai. Tai mes iš tikrųjų, nu, aš jaučiu, kad turime padaryti daug daugiau ir sutinku, kad modelių gali būti visokių, gali būti pagal šį, kurį aš pasiūliau, arba galima sugalvoti ir kažkokį tai kitokį, bet iš principo sumos gali būti gerokai didesnės ir mes, nu vis tiek, aš čia nekalbu apie gyventojų pajamų mokesčio kažkokį dar teisingesnį perskirstimą ir gynybos reikmėm, nes gyventojų pajamų mokestis, kiek jisai yra neskiriamas NVO ar kažkokiam kitom organizacijom, tiek jisai papildo bendrą šalies biudžetą, iš kurio mes taip pat finansuojam visus dalykus, įskaitant ir gynybą. Tai aš manau, kad mes čia, na, turime kalbėti apie papildomus instrumentus, kurie padėtų pritraukti naujas lėšas į visą sistemą, į visą tą kraujotaką. Klausiu Laimą Nagienį. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, gerbiamas kolega. Iš tikrųjų, tai visumoje suprantam, kad parama ir lietuviai yra altruistai. Jie tiki viskuomi ir matome, kaip aukoja lietuviai. Tai ir žinau aš ne vieną, kuris net iš savo pensijos kiekvieną mėnesį praveda Ukrainą, kad pergalė būtų Ukrainoje. Bet dėl fizinio asmenų man viskas aišku, labai yra svarbu tiksliai žinoti, kur, kad jie paukojo ir kam konkrečiai, kur bus išleisti pinigai. Tai yra vienas momentas. Tai kaip va šitoje vietoje mums reikia susitelkti ir pagalvoti. Antras momentas dabar dėl juridinių asmenų, kai labdaros, reiškia labdarą jie skiria, labdara bus valstybės biudžetui, tai apmokestinimas bus visai kas kita, ta dalis bus neapmokestinta pelno mokesčių. Ar mes čia šitoje vietoje kažkokią dalį mes irgi prarasim ir mokesčių? Faktiškai mes mažiau surinksime. Tai aš tiesiog, ar nepasinaudos kai kurie, va, tiesiog galvodami, kad nereikėtų mokėti pelno mokesčio. Nes čia irgi labai yra svarbu sudėlioti, kad tikrai skatinti ir kaip, kad tikrai aukotų į valstybės biudžetą. Dėkui labai Jums už klausimus. Taip, iš tikrųjų, atsakant į tą pirmą dalį, aš esu įsitikinęs, kad galima daug aiškiau, nesislepiant, nenutylint gal kai kurios informacijos apie Lietuvos krašto apsaugos sistemos įsigijimus arba numatomus artimo tolimesnio laikotarpio komunikuoti visuomeniai, tą mes tikrai galime padaryti, nes tada Lietuvos žmonės ir tas pats gynybos pramonės sektorius, su kuriuo pastaruoju metu gana intensyviai šnekuosi, jie irgi kelia tą problemą, nors yra dar arčiau, sakykime, negu vidutinis žmogus, vidutinis pilietis. Tai čia iššūkis yra ir man atrodo, kad va, tokie dalykai iš principo padėtų spręsti, nes būtų, na, akstinas, papildomas akstinas pristatyti visuomenį, o kas yra planuojama už dviejų, kitais metais už 2 ar už 5 metų. Dėl juridinių asmenų tikrai turėsim rasti gerą formą taip, kad šio labdaros paramos įstatymo, bent jau mano teikimo tikslas, nėra padaryti naujų lengvatų. Nėra padaryti naujų lengvatų. Nes apie lengvatinius mechanizmus galim kalbėti kituose formatuose. Mano tikslas yra labai paprastas – pritraukti naujų pinigų. Tai iš tikrųjų vyriausybės, rengiant vyriausybės išvadą, svarstant toliau šitą įstatymą, būtų galima tikrai padaryti taip, kad nesikirstų su kažkokiam tai pelno mokesčio lengvatom juridiniam asmenim. Nes tai yra visiškai jau kitas klausimas, sakykime, arba gilesnių diskusijų reikalaujantis dalykas. Klausia Algirdas Sysas. Ačiū pirmininkė, gerbiamas kolegas. Naujų pinigų netai nepritrauksit, nes pinigai vis tiek tie patys, seni eurai, nieko naujų kažkokių pinigų nesugalvosit. Du klausimėliai. Pirmas klausimas. Ar dabartinė tvarka draudžia aukoti
kiek nori žmogaus, jeigu. Ir antras, yra pakankamai daug teisės departamento pastabų ir kaip jas žiūrite. Ačiū. Dėkui, tikrai dabartinė sistema draudimo jokio neįtvirtina, bet juo nelabai yra naudojamas. Aš jau paminėjau, 7000 eurų per metus. Tai man atrodo, kad mes dabar esam taške, kur turime sukurti sistemą, kurios Seimas neapibrėš, kaip valstybinė mokesčių inspekcija, kur kada iššoka koks langas ar panašiai. Tikrai Seimas neapibrėš, tai yra vyriausybės ir vyriausybės institucijų klausimas. Bet mes turim pasinaudoti šiuo momentu ir sukurti tokią sistemą, kur ne 7000 ir ne 17 ir ne 70 ir net tikriausiai ne 700 galėtų ateiti. Ir tikrai tie pinigai nauji sistemoje, turiu omeny, kad krašto apsaugos sistemoje, saugumo stiprinimo sistemoje, jie labai reikalingi. Į Teisės departamento pastabas žiūriu pozityviai, kaip ir visada. Manau, mes jas atsižvelgsim ir pakoreguosim po to jau tą įstatymą. Klausė Edmundas Pupinis. Ačiū, gerbiamas kolega. Tai turbūt pritarsim po pateikimo šiam įstatymo projektui, tik tai aš vis tiek nesuprantu, kuo jis mane vers aukoti daugiau, negu aš dabar, pavyzdžiui, aukoju. Iš tikrųjų, paprastesnė sistema. Na, per visuomeninės organizacijas, per kitus dalykus. Nes vis tiek, tai yra mano pinigai ir man vis tiek norėtųsi paprastesnio dalyko. Be jokių ten deklaracijų, be kitų dalykų, paspaudėjai, padarėjai, reiškia, pinigai nuėjo ir panašiai. Tai šioje vietoje aš nežinau, nesuprantu to motyvo, kodėl būtinai aš turiu per šitą sistemą aukoti. O pavyzdžiui, ypatingai, reiškia, klausimas Laimos Nagienės. Nėra taip, kad kažkas nesinaudos ir iš tikrųjų šioje vietoje vėlgi labdaros ir paramos įstatymą kažkaip tai išdarkyti, reiškia, pakeisti sistemą, nes atsiranda tam tikra, reiškia, lengvatų mokestinių sistema. Tai šioje vietoje nemanote, kad vis dėlto, galbūt arba naują įstatymą kažkokį tai kurti ar panašiai, reiškia, kad iš dėlto būtų tiesiogiai paprasta administruoti, reiškia, paspaudžiau mygtuką, reiškia, užsirašiau, padariau ir viskas nuėjo be jokio gražinimo. Nes mylėti tėvynę už gražintus pinigus, paprašiau, bet tai nėra pakankamai, turbūt sąžininga. Ačiū. Dėkui, Edmundai, už gerą klausimą. Iš tikrųjų, labdaros paramos įstatyme atsiranda naujas vienas papildomas skirsnis ir su šiuo įstatymo projektu atsiranda naujas vienas papildomas įmokos kodas. Tai yra viskas, ką mes šiandien galim reglamentuoti. Kaip paprastai jums bus, mes diskutuosim ir galėsim sudėlioti, kaip čia paprastai atsiranda tas, įmokos langas, iššoka mygtukas, kažkokie tai ar pajamas deklaruojant, ar kitais būdais tas dalykas atsiranda. Tai čia jau yra techninio įgyvendinimo klausimai. Yra, aš turiu idėjų, kaip tai gali atrodyti, bet kol kas labdaros paramos įstatymė, kurį aš siūlau, atsiranda keletas naujų eilučių ir dėl to atsiranda naujas įmokos kodas. Viskas, kas yra keičiama. Ir Rita Tamašūnienė klausia. Ačiū, gerbiamas pranešėjau. Mano pirma klausimo dalis yra apie tai, kad ar tai yra alternatyva daugumos dabartinės planuojamam gynybos mokesčiui, ar čia tik papildinys ir vis tiek tas mokestis dar papildomai ateis visiems privalomas. Antra mano dalis, kokius jūs numatote saugiklius, nes žinome, kad juridinėse asmenyse dirba fiziniai asmenys. Ir norėdami, atrodyti gerai ar taip toliau, pas mus kas savanoriška gali tapti ir priverstinę formą. Ir kad nebūtų piktnaudžiaujama, kalbant apie įmonių įstaigų vadovus, būtent tokią paramą skirti gynybai. Ir jei neskirinu, tai yra įvairių metodų, mes žinome, vadybinių, kaip tokį žmogų gražiai paprašyti, kad jis tą atliktų. Ar jūs apie tai galvojate ir ar galvojate apie tos saugiklius? Aš kalbu apie norą gerai atrodyti jau juridinių asmenų, tai yra įmonių, įstaigų ir taip toliau. Kaip ir mes mokam visus mokesčius ar įmokas, taip, tikriausiai apie jas mūsų darbdavys nežino, kiek aš sumokėjau už tam tikrą paslaugą ar mokesčių konkrečių, jeigu ten vykdžiau kažkokią savo kitą veiklą, taip ir čia šiuo atveju juridinis asmo tikrai nieko nežinos ir man atrodo, kad čia, jeigu atsiras toksai geras skatinimas, tai bus tik tai nuo to geriau.
Bet kalbant apie tą pirmą klausimo dalį, tai man atrodo, kad labai svarbu yra pasakyti, jog tai yra nu, vienas iš elementų. Ne viską keičiantis, ne bandantis kažkaip tai, kaip sakyt, pakeisti kažkokius tai skolinimosi obligacijų instrumentus ar panašiai. Tai yra vienas iš instrumentų, kurio tolesnis kelias priklausys nuo jūsų kolegos ir nuo taip pat vyriausybės, kaip mes integruosim tai į bendrą sistemą ir galėsim tuos naujus pinigus pritraukti. Ačiū. Ačiū. Klausimams skirtas laikas išseko. Dabar motyvai. Kol kas tik prieš užsirašė. Gintaris Skaisti nėra. Jurgita Sijoninė. Dėkui, posėdžio pirmininkė. Žiūrėkit, man atrodo, kaip ir ne vienas šioje salėje, ne vienas nėra iš principo prieš tokį na, būdą papildomai paremti mūsų krašto apsaugą, mūsų gynybą. Ko labiausiai nenorėčiau, tai kad neturėtumėm tokią iliuziją, kad šis įstatymas atitrauks mus nuo diskusijų apie būtiną iš tiesų ilgalaikį ir tvarų finansavimą krašto apsaugos ir mūsų gynybos. Tai sakau, ne dėl to, kad būčiau iš principo prieš, bet norėčiau, kad vis dėlto Seimas imtųsi svarstyti ir politinės partijos svarstytų ilgalaikį ir tvarų finansavimą. Todėl šiandien ketinu susilaikyti ir jūs kviečiu pasielgti taip pat. Laurinas Kasčiūnas už. Ačiū gerbiamas pirmininkė ir ačiū Jėvai, kad užleidot. Tai aš tai pritarsiu tikrai po pateikimo. Pirmiausia, dėl to, kad tai yra dar viena visai įdomis dalykiška idėja, kaip mes galėtume pasiūlyti tų mokestinių sprendimų, laisvanoriškų įsipareigojimų paletę, kompoziciją, su kuria galėtume išeiti į sprendimų priėmimą ir galų gale sugeneruoti tą tikrą solidžią reikiamą sumą, kuri užtikrintų papildomą tvaro finansavimą. Kas šitam debate dėl gynybos finansavimo papildomo yra problematiška ir aš tą pats jaučiu, kad mes turim labai aiškiai pasakyti, ką už tos papildomus pinigus ir iš šitos iniciatyvos ir iš kitų mes įsigysime, kokiose srityse mes sustiprėsime. Ir aš tikrai įsipareigoju ir nuo pirmadienį bus premjerės susitikimas ir aš tikrai tikiu, kad ten rasim labai aišku tokį ryšį tarp tų papildomų resursų ir tarp to, ką mes galėsim papildomai padaryti. Ir nes iš tikrųjų daug dalykų galima padaryti oro gynybos srity, daug dalykų galima padaryti ekipuojant ir apginkluojant mūsų karinį rezervą, jos įrengiant, vystant bepiločių orlovių pajėgumus ir daug kitų labai svarbių dalykų. Tai tikrai visos idėjos, kurios skamba ir nukreiptos į tai, kad mes galėtume rasti kažkokius tai sprendimus, yra sveikintinos, tikrai po pateikimo palaikysiu ir tikimės tos visos bendros kompozicijos, kur visos šitos priemonės atsiras. Ir aš tikrai, Jurgita, jums irgi pritariu, kad tai neturi būti iliuzija, kad čia yra ta panacėja. Tai yra viena iš priemonių ir manau, kad visai tokia na, svarstytina priemonė. Ačiū. Tai balsuosim dėl šio projekto balsavimo intervale, o toliau posėdžiui pirmininkaus kolega Jonas Jarutis. Taip, kolegos. 210 darbotvarkės klausimas, 14P3394, profesinių sąjungų įstatymų numeris 1.2018, papildymo 26-27 straipsnis, įstatymų projektas. Vėlius Semeška, prašau. Semeška. Dėkoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė, mėly kolegos. Tai įstatymo projekto tikslas yra sustiprinti profesinės sąjungas, jų veiklos skaidrumą, viešumą ir atskaitomybę prieš profesinių sąjungų narius ir būtent paramos davėjus, kadangi jūs, kaip žinote, profesinės sąjungas gali remti visi Lietuvos piliečiai, pervesdami 0,6% nuo gyventojų pajamų mokesčio. Taip pat didinti profesinių sąjungų pasitikėjimą tarp pačių narių ir visuomenės. Taigi įstatymo projektų siekime daugiau pasitikėjimo profesinės sąjungos visuomenėje, taikant viešumo, skaidrumo ir, kas labai svarbu, lygiateisiškumo principus. Tai paskatintų daugiau piliečių jungtis į profesinės sąjungas,
Tam būtina valdymo organų atskaitomybė ir veiklos pagrindinių rodiklių bei informacijos prieinamumas. Šiuo metu profesinėms sąjungoms metinės veiklos ataskaitos bei finansinius rinkinius teikti nėra privaloma. Todėl juridinių asmenų registro duomenų bazėje tokios ataskaitos nėra nei skelbiamos ir viešai neprieinamos. Nei patiems sąjungų nariams, nei paramos davėjams, nei norintiems jungti į vieną iš profesinių sąjungų. Ir štai elementarus pavyzdys, kolegos. Vienas man artimas žmogus, kuris norėjo jungtis į pedagogų profesinę sąjungą, vieną iš penkių, na, paklausė patarimo, kaip politiko, į kurią man jungtis, profesinė sąjunga, kuri turi atitinkamą narių skaičių, kurios finansai yra tvarūs, kur yra viešumas ir skaidrumas. Ir aš sakau, gerai, patikrinsiu, žinau, kad yra penkios profesinės sąjungos to šakos, nainu į juridinių asmenų registrų centrą, kaip ir tikėjausi asociacijos, labdaros ir paramos fondai, politinės partijos, kitos įstaigos organizacijos, tikėjausi, kad surasiu tą bent jau minimalią informaciją apie narių skaičių, apie finansus, apie veiklos ataskaitas, apie vadovybę kiek uždirba. Bet patikėkit, nustebau, nes tokios informacijos surasti neįmanoma. Taigi tam artimam žmogui negalėjau patarti nieko, kitaip aš būčiau suklydęs pataręs, nes norint įstoti į profesinę sąjungą, sunku tiesiog pasirinkti. Viešumas, skaidrumas ir lygiateisiškumas lygint su kitomis organizacijomis, kaip kad labdaros ir paramos fondais, politinėmis partijos ir panašiai, dėja, bet neegzistuoja. Todėl įstatymo projektas numato ir įtvirtina, kad vadovaujantis profesinių sąjungų nariai turi būti atsakingi už profesinės sąjungos finansinę padėtį, jos veiklos skaidrumo ir viešumo principų užtikrinimą. Tinkamas metinės finansinės veiklos ataskaitų pateikimas ir tvarka būtų įtvirtinta įstatymo, o tai suteiks tik privalomus pačioms profsąjungoms ir nariams ir norintiems tapti profesinių sąjungų nariais. Taigi, tokių ataskaitų tinkamą pateikimą turėtų užtikrinti profesinių sąjungų valdymo organai, kurie atsakingi už įstaigos veiklos organizavimą ir valdymą, finansinius išteklius ir įsipareigojimus. Pažymėtina, kaip ir minėjau, kad tiek asociacijos, tai yra visos nevyriausybinės organizacijos, labdaros ir paramos fondai, politinės partijos, tiek ir kitos įstaigos privalo juridinių asmenų registrui teikti metinės veiklos ataskaitas ir finansinių ataskaitų rinkinius. Taigi, kolegos, dar kartą pabrėžim, įstatymo papildymas profesinių sąjungų didins ir stiprins pasitikėjimą Lietuvos profesinėmis sąjungomis, užtikrins atskaitingumą prieš narius ir paramos davėjus, pagerins norinčių įstoti į profesinės sąjungas pasirinkimo sąlygas, kai bus užtikrinti profesinių sąjungų veiklos viešumo, skaidrumo ir lygiateisiškumo principai. Todėl kviečiu pritarti, kadangi, aš manau, tai bus mūsų visų labui. Ačiū. Ačiū, kolega. Jūsų noriu paklausti visą eilę. Tai pirmą klausimą Godo Burokienė ruošiasi. Lukas Savickas, prašau. Ačiū labai pranešėjui. Aš nežinau, kurios profesinės sąjungos narys jūs esat, ar nesat, kad taip gerai žinot, arba gal buvot, kad taip gerai žinot organizacijos vidaus reikalus, bet aš norėjau paklausti, tikriausiai ir jūs atkreipėt dėmesį Teisės departamento pastabą, kaip jūsų įstatymo projektas dera su Tarptautinės darbo organizacijos konvencijos dėl asociacijos laisvės ir teisės jungtis į organizaciją gynimo ir konstitucinio teismo suformuotos oficialios doktrinos dėl konstitucijos 50 straipsnio pirmės dalies nuostatų taikymo. Ar tai dera, ar galbūt reikėjo pirmiausiai aptarti tai trišaliai tarybo ir po to teikti, nes taip gaunasi, kad liktai ir kišimasis į vidaus organizacijos reikalus. Ačiū. Labai ačiū, aš tikrai tuos argumentus girdėjau iš profesinių sąjungų, kurios mane primiktinai kvietė atsiimti projektą ir nebandyti kovoti su jomis. Aš minėjau, kad jokios čia kovos nėra, priešingai, tai yra lygiateisiškumo principas, kaip ir politinės organizacijos, labdaros ir paramos fondai, visos institucijos, nevyriausybinės organizacijos juk teikia tas ataskaitas. Ir kągi sako Konstitucijos 50 straipsnio dalis, jog profesinės sąjungos kūrėsi laisvai ir savarankiškai. Ar tas jų veiklos ir finansinio ataskaitų viešinimas joms trukdytų kurtis laisvai ir savarankiškai? Na, tikrai nemanau. O kas liečia dėl Tarptautinių darbo organizacijos konvencijos, įskaitant ir jau minėtą konvenciją numeris 87, tai rekomendacijų, tai labai aiškiai pažymė. Nacionalinės teisės aktai turi nustatyti tik formalius reikalavimus profesinių sąjungų įstatams, įskyrus reikalavimus dėl būtinybės laikytis demokratinių procesų. Demokratiniai procesai būtent ir yra viešumas, skaidrumas ir lygiateisiškumas.
Tai aš manau, kad tikrai neprieštaro nei vienai konvencijai, nei konstitucijai, o komitetuose, jeigu bus kažkokių klausimų, manyčiau, tikrai būtina tai sutvarkyti taip, kad ir trišalė taryba būtų patenkinti, kad ir mes politikai patenkinti, ir nariai esantys būtų patenkinti, kurie yra profsąjungose, gautų pilną informaciją, pasirašytą informaciją juridinių asmenų registre, tiek norintys tapti profsąjungos nariai irgi gautų tokią informaciją. Ačiū. Taip, klausia Lukas Savickas, ruošys Laima Nagė. Ačiū gerbiamas pirmininkaujantis, gerbiamas pranešėjau. Norėtųsi kažkaip paklausti dar, o kontekstą bendrą vertinant, ar nemanot, galbūt artimiausių metų planuojate atitinkamas įstatymo pataisas dėl verslo asociacijų registruoti, kad irgi atitinkamos ataskaitos irgi būtų publikuojamos viešai, nes vis dėlto būtų tikriausiai principinga ir teisinga, jeigu jau inicijuojam tokius pokyčius, juos inicijuoti abiejose srityse. Ačiū. Labai ačiū Jums už klausimą ir tikrai visos asociacijos privalo teikti metinės veiklos ataskaitas ir finansinių ataskaitų rinkinius jau šiandien. Nežinau, nei vienos juridinės formos išskyrus profesinės sąjungos, kurios to neprivalo daryti. Dėl to, manyčiau, tas būtent lygiateisiškumo principas ir turėtų būti tarp visų įstaigų. Ir politinės partijos, ir labdaros formos fondai teikia tas ataskaitas ir tikrai gali pasidomėti, pasižiūrėti, tai yra minimali informacija, bet tai leidžia suvokti, ar viena ar kita organizacija veikia skaidriai ir pakankamai viešai. Ačiū. Taip, klausia Laima Nagienė, prašau. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, gerbiamas kolega. Iš tikrųjų, tai iš dalies gal ir sutikčiau, trūksta galbūt to viešumo, skaidrumo, kaip jūs ir minėjot, kad tas skaidrumas atsirastų. Bet ar nemanote, kad tai bus labai labai išsami ataskaita, taip kaip bet kokios organizacijos ir taip toliau, tai čia yra, reikės papildomai darbo sąnaudų. Tai atsirasti turės arba samdyti buhalterinės apskaitos firmą, ar įdarbinti buhalterį, kuris finansininkas tvarkys visus šitos dokumentus ir panašiai. Tai vėl bus papildomas sąnaudos. Galbūt reikėtų galvoti apie tai supaprastinti, ar nemanote, supaprastinti, kad kasmet duotų ataskaitą ir kaip gyvena, kad žinotų profsąjungos nariai. Nežinau, ar duoda ataskaitą, ar jiems yra prievolė duoti, tiesiog pakeliu rankas, tikrai nesusipažinus. Tai tikrai, germa Laima, pritarčiau, kad jeigu tos finansų ataskaitų rinkiniai matyti yra sudėtingesni negu pati finansinė veiklos ataskaita, jeigu yra per sudėtinga, galima ją paprastinti komitetuose, vėlgi spręsti tikrai, kad būtų kompromisiniai variantai, tačiau kiekviena įstaiga organizacija turinti nors kiek finansinių pajamų ar taip mokesčių inspekcijai teikia įvairias finansinės ataskaitas ir ataskaitų rinkinius, tai pateikti registrų centrui, tai tiesiog tik persiųsti registrų centrui neturėtų būti sudėtinga, manau, ir kažkokių papildomų sąnaudų neturėtų būti. Taip, klausia Algirdas Sysas. Ačiū, pirmininkė, gerbiamas kolega. Suprantu, kad su jumis diskutuoti dėl tarptautinių dokumentų, kurios Lietuva ratifikavus, nėra prasmės, nes jum jos dzin. Supratau iš to atsakymo, kaip jūs suvokėte tarptautinės darbo organizacijos konvencijas. Todėl užduosiu paprastesnius klausimus. Ar jūs buvote profsąjungos nariu kada nors ir ar nors vienas profsąjungos narys paprašė jūsų tokio įstatymo projekto? Ačiū. Gerbiamas Algirdai, aš tikrai žaviuosi, jūs esate profsąjungų Lietuvoje krikštatėvis ir aš jau tai girdėjau. Ir net tikrai teigiamai tai vertindamas, nes tai yra tikrai svarbi grandis mūsų visuomenė, kuri gina darbuotojų teises. Leiskite man pasilaikyti savo asmeninius buvimus vienoje ar kitoje organizacijoje, tikrai neprilau to viešinti, o kad manęs paprašė nariai, ir nariai paprašė, ir paprašė tie, kurie norėtų tapti nariais. Tai aš manau, kad tai tik į naudą bus profesiniam sąjungom. Ačiū. Taip, klausia Linas Lušnys. Ačiū. Pirmiausia, tai noriu pasidžiaugti kolegos akilumu, nes kaip nevyriausybinėse organizacijose praleidęs ne vienerius metus, o turbūt keliolika metų iki pat tapau Seimo nariu, net nežinojau, kad turime lygesnius tarp lygių, tiesą sakant. Kolegė paminėjo apie papildomas sąnaudas, tai galiu pasakyti nevyriausybinis sektorius. Šitas ataskaitas turi teikti kiekvienais metais su buhalteriais, nepriklausomai nuo to, ar jie turi pajamų ar neturi. Ir čia niekas jų tokių dalykų net neklausė. Čia šiuo atveju mes kalbam apie organizaciją, kuri pajamas turi.
Ir mano klausimas jums, kaip manote, kaip paveiks profsąjungų veiklą? Gal tai ar jų nesusilpnins, o gal priešingai sustiprins jų veiklą? Ačiū. Dėkuoju už klausimą. Na, aš esu įsitikinęs, kad kuomet profesinių sąjungų veikla bus skaidresnė, bus daugiau viešumo, bus daugiau ir norinčių jie jungtis. Lygiai taip pat nariai bus aktyvesni, galbūt ir valdymo organų perrinkimuose. Mes turime neretai ir ilgamečių profesinių sąjungų pirmininkų, kuriems nebūtina viešinti visą veiklą, nebūtina viešai pateikti finansinę veiklos ataskaitą. Dėl to tai tik pasitarnaus pačių profsąjungų labui. Dėl to ir šio projekto tikslas buvo įvardintas sustiprinti profesinės sąjungas. Ačiū. Ir klausia Rita Tamašūnienė. Na, norėdama sustiprinti profesinės sąjungas, jūs tikriausiai norite sustiprinti jų buhalterinės finansinės kompetencijas. Nes, na, palieka abejonių tikslas skaidrinti, kuomet pagal pateiktus reikalavimus tiems rinkiniams ir ataskaitoms, tai realiai reikia pasisamdyti finansinė įmonė, kuri tokias paslaugas teikia. Tai ar man taip truputį iš jūsų pristatymas palieka neskaidrumo tokį šešėlį, nes atrodo šiek tiek kaip protekcija būtent tokias ataskaitas rengiančių įmonių. Labai gaila, gerbiama Rita, kad jums susidarė toks įspūdis, tikrai kaip ir kolega Slušnys minėjo, visos nevyriausybinės organizacijos nepriklausomai, ar jos vykdo veiklą, ar nevykdo, ar jos yra vieno asmens, ar daugiau asmens, jos privalo teikti tokias finansinės ataskaitas, jeigu jos nevykdo veiklą, jos tiesiog nulius surašo ir padaro formalią veiklos ataskaitą, tai aš manau, kad tikrai niekas šiandien nėra proteguojama, o kaip ir minėjau, tikslas nuoširdžiai sakau, išlieka tokį, kokį paminėjau. Ačiū. Ačiū, kolega, jūs atsakėte visus klausimus. Už nori kalbėti Andrius Išniauskas. Prašom, kolega. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Tai tikrai norėčiau pasisakyti už šitą projektą. Man yra tekę vadovauti nevyriausybinėm organizacijom. Patikėkit manim, tas ataskaitas yra visiškai nesudėtinga pateikti, tiek finansinės, tiek veiklos. Tiesiog reikia laiku tuo užsimti. Profsąjungos Lietuvoje yra tikrai stiprios, gauna ir visuomenės paramą ir tvarkosi tuos buhalterinius dalykus ir tikrai gali pateikti ataskaitas ir tai įneštų žymiai daugiau skaidrumo ir netgi tam tikra prasme sveikos konkurencijos, nes nariai galėtų matyti, kokia yra būklė, ar profsąjungos teikiami įvairūs pažadai ir pasiūlymai ir lūkesčiai iškeliami nariams yra teisingi ir gali juos įgyvendinti finansiškai. Tai tikrai tas būtų sveika ir teisinga, juo labiau, kad tai yra likusi vienintelė tokių organizacijų kategorija, kuri neteikia finansinių ataskaitų. Tai visos nevyriausybinės organizacijos teikia, politinės partijos teikia, labdaros paramos fondai teikia, tai manau, suteikime šią galimybę ir profsąjungom. Nuo to tikrai blogiau nebus, o geriau ypatingai profsąjungų nariam tikrai bus. Tai kviečiu palaikyti. Ačiū, kolega, prieš kalbą Algirdas Sysas. Ačiū, pirmininkė. Gerbiami kolegos, nu jūs paskaitykite daugiau tarptautinės darbo organizacijos konvencijų, ne tik 87, kurioje profsąjunga yra specifinė organizacija visam pasauliui. Tai Lietuvoje čia neišradinėkim dviračių ir nedarykim gėdos, nes jūsų ministrai reikės atsiskaityti tarptautinėje darbo organizacijoje už tokius pasiūlymus. Paprasčiausia. Profsąjunga yra laisvanoriška organizacija. Patys nariai ateina, patys moka, patys sprendžia, kas bus pirmininkas, kaip atsiskaitys ir ką darys su lėšomis. Na, aš suprantu, kad lietuviai visada dar nori sukurti kokį nors kvadratiniais ratais dviratį lietuvišką. Tai jeigu jūs norite turėti dar papildomai gėdos, aš noriu priminti jau su darbo kodeksu, ką padarėm ir kokie rezultatai buvo. Tai vat dar viena, tik tai dabar iš dešiniųjų. Remkit, balsuokit, pasižiūrėsim rezultatus. Ačiū. Kolegų nuomonės išsakytos ir noriu pranešti džiugę žinę, esam balsavimo lange ir kviečiu balsuoti dėl pateikto projekto įstatymo. Balsavo
77, už 42, prieš 12, susilaikė 23, po pateikimo pritarta. Siūlomas komitetas, pagrindinis socialinių reikalų darbo komitetas, papildomas audito. Ir siūlomas svarstyti birželio 11 dieną. Galim pritarti bendru sutarimu? Ačiū, pritarta. Taip, ir siūlau balsuoti, teikiu balsavimui jau apsvarstytus projektus. Taip, taip, prašau, nuo šonio mikrofono. Prašau. O trys šalės tarybos išvados ir vyriausybės išvados. Kolega Alvydas, galim pritarti vyriausybės išvadą ir trišalės tarybos? Gali pritarti, ačiū, pritarti. Taip, taip, trišalė taryba ir vyriausybės išvada. Pritariam bendrus tarim. Taip, Vytautas Bakas. Iš tiesų, akivaizdu, kad skaidrumo profesinių sąjungų veiklai... Dėl balsavimo motyvų būtų, čia. Jo, naudingas, bet noriu paprašyti, kadangi kalba eina apie galimą tarptautinės darbo organizacijos konvencijų atitikti joms papildomų komitetų skirti žmogaus teisų komitetą. Taip, yra pasiūlymas teisėtas, teisėtas ar teisėtas, kaip čia reikia. Teisėtas ir galim bendrus turim. Gerai, balsuojam. Kas pritarėt? Gerbam Vytauto Bako pasiūlymą, balsuojat už, kas manot kitai, balsuojat kitai. Dėl žmogaus teisų komiteto kaip papildoma. Taip, balsavo 82, už 48, 18, prieš susilaikė 16, na, papildomas komitetas, žmogaus teisų komitetas. Dar kartą įvardinu, kad pagrindinis komitetas yra socialinių reikalų darbo komitetas, papildomi komitetai, audito ir žmogaus teisų. 26 darbo atvarkės klausimas, 14.3.5.1.6, viešųjų pirkimų įstatymo, pakeitimo įstatymo projektas, Laurino Kasčiūno, prašau, balsuojam. Taip, balsavo 85, 68 už, prieš 2 susilaikė 15, po pateikimo pritarta, siūlomi komitetai ekonomikos pagrindinis, papildomo nesiūloma ir Arvydas Anušauskas dėl vyriausybės išvados. Taip, taip, aš norėjau įgarsinti, jau buvo prieš tai. Vyriausybės išvada, galim pritarti? Nors aš turėčiau irgi nuomonę atskirą to klausimą, bet neturėjau galimybės išsakyti. Prašau, Laurinai. Aš siūlau, kad nereikėtų vyriausybės išvados, galima susėsti ekonomikos komitete, kamas gali pateikti savo nuomonę, išsiaiškinti ir prasti sprendimą, nes čia yra laiko klausimas. Greičiau, taip. Čia yra laiko. Gerai, tai balsuojam. Kas manot, kad reikia vyriausybės išvados, balsuojat už, kas manot, kitai balsuojat. Taip, už vyriausybės išvadą, na, nesurinkot, nebevardinsiu tinkamo balsų skaičiaus, tai pagrindinis ekonomikos komitetas ir siūlomas svarstyti balandžio 26 dieną. Galim pritarti bendrus. Ačiū, pritarta. Čia kuris, 26. Gerūnų gerūnės. Taip, dabar 28, 14P2606, antras svarins gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo. Projektas svarstymo stadija yra pasiūlymai vyriausybės, kuriam komitetas pritarė iš dalies. Galim pritarti? Ačiū. Ir dėl viso įstatymo projekto. Taip, viskas, balsuojam, taip. Dėl
Balsuojam, kolegos. Ir tada Jurgį duosiu. Taip, balsavo 70, užsiregistravo 75, balsavo 73, už 69, vienas prieš, susilaikė 3, po svarstymo pritarta. Po pateikimo. Ne, po svarstymo pritarta. Ir taip, į nuo šoninį mikrofoną, prašau. Mano nepasispaudė knopkę, užskaitykit balsą už. Gerai, Porintas, Leiputės, atsiprašau. Leiputės, už protokolai. Ir taip, vėl atsirinkti. Taip, prašau. Keista, man irgi nesureagavo mygtukas, todėl mano balsą užrašykit kaip už. Taip. Du. Taip, taip, Aleknaitė Abramikienė už ir Orinta Leiputė už. Prie viso to, kas buvo. Taip, 29-14-3502, labdaros ir paramos įstatymo. Pranešėjus Vytautas Mitalas buvo prašau. Taip, balsavo 80, 69 už, susilaikė 11 po pateikimo pritarta ir buvo prašyta vyriausybės išvados turbūt. Galime pritarti bendru sutarimu? Norit balsuoti? Ne, rimtai. Pritarėt, gerai, pritarta. Komitetai, taip, pagrindinis komitetas biudžeto ir finansų, papildoma nesiūloma ir svarstyti siūloma gegužės 7 dieną. Pritariam, ačiū, pritarta. Ir dabar noriu pakviesti gerbiamą Jurgį. Tribūna rezervinis antras. 14P. Tuoj, tuoj. 14P, 3544, Seimo nutarimai dėl Lietuvos Respublikos Seimo 2020 metų gruodžio 10 dienos nutarimo dėl Lietuvos Respublikos Seimo komitetų narių pavaduotojų patvirtinimo pakeitimo projektas. Prašau, gerbiamas. Tai gerbiami kolegos, čia visiškai formalus projektas. Ankstesnėme posėdyje mes priėmėm nutarimą dėl kai kurių pakeitimų Seimo komitetuose. Ir dabar keičiasi dėl to ir tų naujų komitetų narių pavaduotojai, tai atitinkamai čia aplinkos apsaugos, biudžeto finansų, socialinių reikalų, sveikatos reikalų ir viskas turbūt. Šiuose komitetuose keičiasi pavaduotojai dėl naujų narių. Taip, jūsų paklaus niekas nenori. Galim pritarti po pateikimą. Ačiū, pritars. Svarstymas. Diskusijai niekas nedalyvauja. Galim pritarti po svarstymą. Ačiū ir priėmimas. Pirmas straipsnis. Galim pritarti pirmam straipsniui. Ačiū. Antram straipsniui. Pasiūlymu. Galim. Trečiam straipsniui. Taip, pritarta. Ir ketvirtam straipsniui. Pritarta, penktam straipsniui. Pritarta ir visam su redakcinį teisės departamento pastaba. Galim pritarti? Balsuojam. Dabar šitų ne. Taip, balsavo 73, 72 už, prieš vienam susilaikius, nesusilaikius niekam, nesusilaikius, sprendimas priimtas. Nutarimas priimtas. 211, darbotvarkės klausimas, kviečiu Kęstutį Mažeiką, tribūna 14P3091, medžioklės įstatymo, numeris 9.96, 10 straipsnio pakeitimo projektas. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė.
Na, kolegos, matau, pabudo į darbo pabaigą, kažkaip išgirdę žodį medžioklį, bet tikrai, nors tai yra medžioklės įstatymas, bet apie medžioklę čia nieko nėra. Tai yra tikrai mūsų su kolegom iš daugelio frakcijų parengtas įstatymo projektas, turbūt techninis sprendimas yra siūlomas ir labai trumpai galiu pristatyti, tai yra siūloma, kažkada buvo tokia galimybė savo nuo savoje žemėje turėti įsteigti medžioklės ploto vienetą. Ir na tie savininkai, kurie tuo laiku įsteigė medžioklės ploto vienetą, jie įsteigė kaip fiziniai asmenys. Paprastai medžioklės yra būreliai, klubai, asociacijos, kur na, jeigu medžioklės būrelio vadovų ištinka mirtis, pavyzdžiui, susirenka asociacija, išsirenka naują pirmininką ir viskas vyksta toliau, tada teikiamos ataskaitos, gaunami leidimai medžioti ir taip toliau. Šiuo atveju, kai yra fiziniai asmenys ir kai yra tas nuosavybės teise priklausantis medžioklės plotas, na, ištikus mirties atvejui, na, tokia situacija tampa patinį ir na, šitas sprendimas būtent padėtų išspręsti tokias situacijas. Tai todėl vat, su kolegomis ir siūlome tą sprendimą. Jeigu bus klausimų, mielai atsakysime. Taip, jūs noriu paklausti keletas kolegų. Prašau, Arvydas Pocis, prašau. Geras. Mano klausimas labai paprastas. Jūs minite, kad mirus vienam asmeniui, kuris yra, na, kaip savininkas tų plotų ir taip toliau, ir kad paveldėtojai gali taip pat perimti, ar ne, tą teisę, ar ne, į tą medžioklės plotą. Tai jeigu tas miręs asmuo turėjo, tarkim, 5 vaikus, ar ne, tai visi 5 pagal jūs ir gali tapti, ar ne? Ar čia tik tais vienas vietoj vieno buvusio, reiškia, irgi vienas asmuo gali tapti tuo nariu, tuo būreliu. Tai yra, greičiausiai bus, kaip turbūt priklausys nuo to, kaip būtent buvo nustatyta, būtent ar tai paveldėjimo dokumentuose, tai greičiausiai tokiu atveju gali būti ir visi 5, bet kalbame, nes tai yra žmogaus nuosavybė priklausantis turtas, ta žemė, tas medžioklės plotos vienetas. Ir jeigu jame gali kitas žmogus pasikviesti ir 10 ir 20 medžioti tam būrelyje, bet atsakomybė, atskaitomybė, leidimų pratesimas, viskas bus tada tų visų 5 žmonių, arba jeigu jie nutars, bus vieno kažkurio tai šeimos nario, kuriam jie nuspręs. Taip, Goda Barokienė klausė, ruošės Jėva pakartyti. Ačiū pirmininkaujantis, gerbiamas Kastutį, aš norėjau pasiteirauti, o jeigu paveldėtojas yra ne medžiotojas ir jisai visai nenori, kad jo plotė būtų medžiojama ir panašiai, tai jisai vis tiek turi gaustant perimsta paveldėjimo teisę, ar jis gali panaikinti? Ne, tai tokiu atveju įsijungia mechanizmas, kai yra skelbiamas aukcionas ir tai, na, tą medžioklės ploto vienetą išsinuomoja aukciono būdu, na, kiti asmenys. Bet vėlgi kalbam apie nuosavybės teise priklausančią žemę, kuri kažkada buvo, na, ūkininko žemė, kurioje jisai būtent ir suformavo. Ir jeigu, na, tokia galimybė nėra, tai visgi suprantam, kad, na, ten reguliuoti gyvūnų populiaciją prievolė yra su medžioklės ūkiu susijusius klausimus taip pat spręsti ir na, pats savininkas pasirenka, kokiu būdu jam tai geriausia daryti. Ir klausė Vilija Targamadzė. Ačiū. Aš noriu paklausti, medžioklės ploto vieneto, pavyzdžiui, yra 2 paveldėtojai. Ar jie galės išskaidyti plotą? Ne, tokios galimybės nėra, to nenumato medžioklės įstatymas ir na, būtent šiuo atveju ir kalbame apie testinumą, nes kitais atvejais turi būti 1000 hektarų, o tai kalbama, šiuo atveju kalbame apie mažesnius medžioklės ploto vienetus, nes na, savininkai būtent, kai įstatyme buvo tokia galimybė, jie pasinaudojo ir na, dabar ta tokia situacija yra, kaip ir minėjau, be išeities. Ačiū, jūs atsakėte visus klausimus, nuomonių už prieš nėra, gal galim bendrų sutarimų papateikti? Ačiū, pritarta bendrų sutarimų ir siūlomi komitetai. Pagrindinių komitetas aplinkos apsaugos komitetas ir siūlomas svarstyti gegužės 14 dieną. Kaip? Taip. Ačiū posėdžio pirmininkė, jeigu galima, na ir su kolegomis pasitarę, siūlome kaimo reikalų pagrindinių komitetą. Pagrindinių? Taip. Na, alternatyvus balsavimas. Čia projektai yra aplinkos apsaugos, yra kolegų siūlomas kaimo komitetas. Tai kas
balsuojat už aplinkos apsaugos komitetą, kas balsuojat prieš, balsuojat už kaimo reikalų komitetą. Taip, balsavo 64, 26 už aplinkos apsaugos komitetą kaip pagrindinį ir 38 už kaimo reikalų komitetą kaip pagrindinį. Taip, kaimo reikalų komitetas yra pagrindinis šitam klausimui. Kitas klausimas. 2.12.1. Visas blokas. Svarstymo data, sakiau jau, bet gegužės 14 dieną. Taip, prašom, Domas Ryškevičius, 14P3487 ir 14P3488. Draudimo propaguoti totalitarinius, autoritarinius režimus ir jų ideologijas įstatym pakeitimo projektas ir žmonių palaikų laidom įstatym pakeitimo projektas. Prašau. Dėkuoju, pirmininkė, gerbimi kolegos, matote teikiamas sprendimo projektas. Labai iš karto noriu padėkoti įvairių frakcijų atstovams, kur praktiškai visų frakcijų bent po kelis atstovus šį sprendimo projektą yra pasirašę. Na, o ką mes bandome spręsti šiuo klausimu, tai yra taip vadinamų antro pasaulinio karo sovietinių karių palaidojimo vietas, kurios yra miestų centrinėse aikštėse, vietose. Ir dažnu atveju jos net ir nėra kapinės, o tiesiog palaidojimo vietos. Ir be abejo, vykstant gyvenimui, plečiantis miestams ir panašiai, jos yra labai aktyviose vietose ir akivaizdu, kad tarkim su, žinome aišku, tikslą tų palaidojimų, kodėl jie savo laiku buvo padaryti po karo, nes dažniausiai tikrai yra ir tarkime, aš paliesiu kelis pavyzdžius, kaip Pasvalio rajono savivaldybės Pumpėnų atvejai arba Šiaulių miesto atvejai. Yra kapinės būtent tokių karių palaidojimui, tačiau irgi yra keli užlaidojimai padaryti ir būtent miestų centrinėse aikštėse. Ir ten be abejo vystantis gyvenimui tikrai vyksta miestų šventės, šaudomi dažnu atveju ir ferverkai per naujuosius metus. Ir na, yra ir takai vaikščiamo ir akivaizdu, kad tai na, su ramiu poilsiu žmonių, na, tiesą sakant, neturi nieko bendro. Todėl yra siūlymas vis dėlto pakoreguoti tam tikras įstatyminės nuostatas ir sudaryti galimybę savivaldybėms priėmus tam tikrus sprendimus kreiptis į, na, šiuo atveju tam tikras ministerijas, krašto apsaugos ministerijos, gauti suderinimo kultūros ministerijos, nes tai apima kultūros paveldo departamento veiklos barą. Ir na, leisti, sakykime, įspręsti šitą klausimą, kuris, tiesą sakant, jau vyksta na, atgavus nepriklausomybę, tos diskusijos įvairiuose miestuose vis pasikartoja praktiškai kiekvieną kartą. Ir susidarė štai tokia situacija, tarkime, paimsiu Pasvalio rajono savivaldybės atvejį Pumpėnus, kada miesto savivaldybė susiderinusi kultūros ministerijos, atsiprašau, kultūros paveldo departamentų bei mano minėtomis savivaldybėmis atliko perlaidojimą. Tačiau pats objektas, ta palaidojimo vieta, pavadinkim taip, esanti kultūros nekilnojamo turto paveldo sąraše, lieka. Ir pagal dabartinį teisinį reglamentavimą, na, nėra numatyta, kad būtent tokie atvejai gali būti išbraukiami. Ne? Tai be abejo, tai yra tam tikras mano akimis ir kolegų pasirašiusių teisinis kazusas ir be abejo, turbūt tą klausimą reikia spręsti, vienas dalykas. Kalbant apie Šiaulių, pavyzdžiui, istoriją, tai irgi buvo iniciatyva kilusi Šiaulių miesto taryboje, kad irgi reikia sekti Pasvalio savivaldybės pavyzdžiui ir irgi atlikti tą perlaidojimą. Tačiau na, ten vyko didelės diskusijos ir savivaldybė nusprendė organizuoti gyventojų apklausą. Įvyko 3 mėnesius trūkusi gyventojų apklausa ir joje sudalyvavę žmonės, net 81% pasisakė, kad vis dėlto
ramybės vieta, palaidumo vieta turi būti ne miesto centre, ne aptvertoje teritorijoje, tačiau būtent kapinėse. Ir tarkime, Šiaulių atveju mes turime antro pasaulinio karo sovietinių karių palaidojimo vietą Ginkūnų kapinėse šalia jų. Ir netgi prieš keletą metų, tiksliau 2 metus vykdant karinės infrastruktūros tam tikrus statybos darbus oro uoste, buvo rasta net 700 kariškių palaikų ir jie buvo tikrai su visa derama pagarba perlaidoti ten. Tai irgi pasiūlymas tuo atveju Šiauliuose irgi būtų, kad būtent į tas pačias kapines laikantis Ženevos konvencijos be abejo nuostatų dėl pagarbaus elgesio su velionimis asmenimis. Ir štai vat, būtent ir yra tie siūlymai teikiami ir manau, kad tikrai būtų naudinga juos priimti ir tuos klausimus, kurios savivaldybės turi tas problemas, dažniausiai tos savivaldybės, aišku, turi ten, kur ėjo fronto linija, kur buvo mūšiai dideli, tai vat, ir siūloma čia šitoje vietoje sudaryti tinkamas sąlygas, kad būtų sudaryta galimybė, esant visom institucijom susiderinus, galimybė išbraukti vėliau jau atlikus perlaidojimus iš nekilnojamo turto vertybių sąrašo tuos objektus. Esant galimybėmis, be abejo, manau, irgi apie ką yra ir projekte kalbama, galima būtų tą statusą suteikti, tarkim, naujajam perlaidojimui, jeigu to reikėtų. Ir, na, kviečiu tikrai palaikyti. Ir klausimas dar irgi, kad žinotume, tikrai buvo sprendžiamas ir tarp institucinių lygmenių, tai ir ta pati savivaldybė su kultūros ministerija tikrai irgi derino ir tai yra bendras toksai teikimas, projektas bendradarbiaujant įvairiausiom institucijoms. Na ir dabar reikia tiesiog politinės valios ir suteikti tą galimybę tinkamai visus tuos darbus atlikti iki galo. Ir lauksiu jūsų klausimų. Ačiū, kolega, jūsų nori keletas paklausti. Remigijaus Žemaitaičio nematau, Monikos Ašmenskienės irgi, tada Andrius Višniauskas irgi nėra. Laima Nagienė, prašau, kolegė frakcijos. Ačiū, pirmininkė, iš tikrųjų, gerbiamas Domai, ta vieta, kurią perlaidosim, kaip va, tokiais atvejais, žinot, savivaldybės, ar ten bendrose kapinėse bus atskirtos vietos, nes tai yra labai svarbu pagarba, lygiai taip pat jie yra žmonės, pragulėję, tai aš suprantu iš miesto aikščių, tai nebeliks jų, bet vis tiek tai, vat, kurios tos vietos bus parinktos ir kaip yra numatyta, kaip jūs kai diskutavote. Dėkuoju, Laima, už klausimą, tai klausimas aišku svarbus, nes tai ir finansinis klausimas. Kaip minėjau, mes 2 metų laikotarpį turėjome 2 atvejus Lietuvoje, kur buvo perlaido. Kaip minėjau, Šiauliuose net 700, virš 700 palaikų buvo perlaidota. Pumpėnuose dabar, atsiprašau, tikrai bijau sumeluoti ar 20 ar 30 kariškių, bet ir įstatyme nustatytos normos, kokiais atvejais yra prisidedamas, numatomas lėšos valstybės biudžete, būtent per kultūros ministeriją ir KPD, taip kad tie atvejai, jeigu yra priimami sprendimai, planuojamos lėšos irgi kaip kompensaciniai mechanizmai jau būtent nacionaliniam biudžete ir yra tie perlaidimai atliekami būtent už valstybinės lėšas. Taip, ir jūsų klausė Valdemaras Valkiūnas. Gerbiamas pranešėjo, ar jūs pasiruošęs įrašyti LGBT veiklą kaip galimai kenkėjišką ideologiją civilizacijos eksistencijai ir raidai? Gerbiamas Valdemarai, klausimas nesusijęs su šiuo teikiamu projektu, tai tokios intencijos projekte, kaip matote, nėra, tai jeigu turite iniciatyvų, aišku, jūs galite kaip Seimo narys teikti tokias pataisas, bet tai tikrai kviešiu rimtai pažiūrėti šitą klausimą. Ir... Ačiū ir klausia Algirdas Sysas. Ačiū pirmininkė, gerbiamas kolega, suprantu problemą, kuri yra iškilusi ir ar ne... Galima būtų paprasčiau ne bendrinį įstatymą taisyti, o atskirai priimti įstatymą, nutarimą dėl šitos vietos sutvarkymo. Ir antras klausimas, ar yra kokie istoriniai dokumentai, kiek ten palaidota žmonių? Na, ta prasme, kad tai nebūtų galimybė fantazuoti
kad ten yra ar nėra, kad ten drumšiama ir taip toliau ir taip toliau. Tai ar negalima būtų susiaurinti tą įstatymą, kad mažiau žmonės galvotų, kad čia į visas kapines įvažiuosim su buldozeriais, kasim ir kilnuosim ir neaišku, kur dėsim. Ačiū. Taip, ačiū, Algirdai, už klausimą. Tai be abejo, pagrindinis klausimas ir labai svarbus akcentas turi būti dedamas, kad be abejo turi būti pagarbus perlaidojimas į kapines, būtent jam žino atilsio vietą, nes tarkime Šiaulių atveju, jeigu esate buvę Šiauliuose ir žinote tą vietą, tai jinai yra grinai prie katedros ir savaldybės, tiesiog ant pačio posūkio, nėra nei tvorelių, dabar po rekonstrukcijos netgi takas eina, žmonės vaikšto, šunis vedžioja, na, akivaizdu, kad tai su pagarba, na, sakykime, mirusiems nelabai ką bendro turi. Bet jūsų klausimas vis dėlto buvo apie atskirą galbūt įstatymą. Tai galbūt ir galima, aš nežinau, galbūt yra ir toksai variantas, bet kadangi, aš kaip minėjau, irgi ta iniciatyva yra, na, kartu ir su savivaldybės atstovais teisininkais, buvo ir kultūros ministerijos atstovai tarp instituciniam pasitarime, ir, na, jie mato turbūt greičiausia ir efektyviausia kelia galbūt tokį, juo labiau mes nesenai, kadangi būtent priėmę esam tą naują įstatymą dėl propaguoti ar nedraudžiančių dalykų, tai tiesiog pasinaudojant tuo naujo įstatymu leidžia mums, sakykime, lengviau, greičiau sutvarkyti tą kelią, bet galbūt yra ir kiti keliai galimi, bet na, specialistų manimu tas variantas gali būti. Aš dar tiesą pasinaudodamas progą atkreipiu dėmesį, kad Teisės departamento yra pasiūlymai, kai kurie, tai jie labiau mano akimis bent jau susiję su galbūt formuluočių tam tikrų keitimu, tai tarkime, neminėti žodžio kapinės, o naudoti palaidojimą. Vieta. Tai man atrodo, jeigu Seimas mes pritartume pateikimui, be abejo, komitetuose turbūt na, būtų sutvarkyta šita vieta kur kas aiškiau. Ačiū, kolega. Jūs atsakėte visus klausimus. Ir už nori kalbėti Paulius Saudargas. Paulius Saudargas. Taip, gerams, Paulius. Taip, dėkui, atsiprašau, kalbėjau telefonu. Tai, mėly kolegos, tikrai kviečiu palaikyti šį projektą, nes dabar yra teisiniai baziai na, nepakankamai atliepta problematika, kai reikia miestų aikštėse, tarkim, perlaidoti būtent sovietų karius, kur kultūros paveldo registre yra įregistruotos kapinės, tačiau mes suprantame, kad tos vertingosios savybės arba pats tas kultūros paveldas turbūt yra susijęs su pačiais palaikais, o ne su konkrečia vieta to palaidojimo. Todėl perkelus į tradicinės kapines, kažkur adekvačioj vietoj, kur jie galėtų atgulti ramaus poilsio, tas kultūros paveldo statusas turėtų kartu ir persikelti būtent tenai. Tai aš tikrai pritarčiau ir raginu kolegas palaikyti. Dėkui. Galim kolegos bendrų sutarimų gal pritarti po pateikimą. Ačiū, pritarta abiem klausimam ir lydinčiajam. Tai pagrindinio komiteto siūlymas teisės ir teisėtvarkos komitetas ir siūlomas svarstyti ir birželio 13 dieną. Galim pritarti? Taip, nori Irena Hasė, prašau. Gerbiamas pirmininkė, aš manau, kad teisės teisėtvarkos komitetas negali būti kaip pagrindinis, nes tai netitinka jo veiklos krypčių. Anksčiau, pagal analogiją, tokio draudimo propaguoti totalitarinius, autoritarinius režimus buvo įstatymo projektai, kur pagrindinis buvo kultūros komitetas, dėl žmonių palaikų laidojimo pakeitimo įstatymo, tai aplinkos apsaugos komitetas, todėl aš prašau pakeisti pagrindinį komitetą, kuris siūlomas TTK į kitą. Tai kokį siūlot tada? Nes arba kultūros, arba aplinkos komitetas. Šiaip, jeigu pažiūrėjus, gerbiamas pirmininkė, jeigu pažiūrėjus į įstatymo nuostatą, žmonių palaikų laidojimo įstatymo, pavyzdžiui, tą ketvirtą dalį, kurį siūloma pakeisti, tai ši čia net yra tokia nuostata, kad karių kapai ir kapinys gali būti panaikinti tik tada, kai krašto apsaugos ministerija pritarė tokiam sprendimui. Tai gal čia pažiūrėti, nes čia kalba eina apie antrojo pasaulinio karo Sovietų sąjungos karių palaikai. Tai čia gal gerai. Reikia rimtai pažiūrėti į tą dalyką. Gerai, Domas Griškevičius. Žiūrėkite, aš galiu, man atrodo, tą kompromisą rasti. Tai klausimas šiaip iš tikro pasiūlymas dėl kultūros komiteto yra pakankamai svarus ir argumentuotas dėl vienos priežasties, nes
Būtent, kadangi tuos klausimus irgi derina kultūros paveldo departamentas ir tikrai manau, kad kadangi ir minėjau ir savo pristatymę, tame klausime jau ir teikiant šitą sprendimo projektą, na, sakykime, netiesiogiai, bet irgi savo patarimais dalyvavo kultūros ministerijos atstovai, tai aš manau, tikrai kultūros komitetas būtų tinkamas tai, šio klausimo svarstyti. Gerai, tai galima pakeisti pagrindinių išmetam. Atsiprašau už tokį žodį teisės teisėtvarkos, o paskiriam kultūros komitetą pagrindiniu. Abiem klausimam, taip? Taip, gerai, galim bendrų sutarimų. Ir svarstymo data, jau minėjau, birželio 13 diena, abiejų klausimų. Taip, gerbimi kolegos, pratesiu darbo laiką, nes jau darbo laikas baigėsi, kol apsvarstysim dar du rezervinius klausimus. Rezervinis pirmas, 14P2582, antras variantas, papildomos ir alternatyviosios sveikatos priežiūros įstatymų projektas. Prašom, gerbiamas Slušnys. Pristatau pagrindinio komiteto išvadą sveikatos reikalų komiteto. Dėl Lietuvos Respublikos papildomos ir alternatyvios sveikatos priežiūros įstatymo numeris 13.2771 10 straipsnio pakeitimo. Komiteto sprendimas ir pasiūlymas yra sprendimas. Pirma, Seimo kanceliarijos gražinti įstatymo projektą iniciatoriams tobulinti atsižvelgiant į Seimo kanceliarijos teisės departamento, Seimo sveikatos reikalų komiteto neetatinių ekspertų, Teisingumo ministerijos ES teisės grupės, Nacionalinės sveikatos tarybos pastabas ir sveikatos apsaugos ministerijos išvada. Ir antra, tai, kad projekto rengėjai netliko įstatymo projekte numatytų kvalifikacinių reikalavimų proporcingumo vertinimo, vadovaujantis 2020 metų spalio 28 dienos Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimu dėl teisės akto projektų nuostatų ribojančių galimybę užsiimti reglamentuojamą profesiją ar ją verstis proporcingumo vertinimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Pritarta bendru sutarimu. Ačiū. Ačiū, kolega, bet komiteto nuomonė nori prieštarauti gerbiamas Aurelijus Veryga. Tai, gerbiami kolegos, aš noriu priminti, kad šitas projektas yra teikiamas jau antrą kartą ir antrą kartą jam yra prigalvojama visokių kliūčių, kodėl jis neturėtų būti. Tai aš noriu, kolegos, jums tik priminti, kad mes kiekvieną dieną klausomės apie tai, kiek yra vaikų su specialiais poreikiais, kiek turim autistiškų vaikų. Ir sveikatos reikalų komitetas antrą kartą sustabdo projektą, kuris leistų parengti daugiau gyvūnų terapijos specialistų, kurie dažniausiai ir dirba su tokiais vaikais. Tai, kolegos, aš visgi siūlau šį kartą, jau antrą kartą pataisytam projektui visgi pritarti ir kviečiu balsuoti prieš komiteto sprendimą gražinti šitą projektą iniciatoriam tobulį. Gerai, nuomonės išsakytos, teikiu balsavimui. Kas palaikot komiteto sprendimą gražinti iniciatoriams tobulinti, balsuojat už, kas palaikot Gaurelijos Verikos pasiūlių, balsuojat prieš. Taip, balsavo 54, už 34, 19, prieš susilaikė vienas. Sprendimas priimtas gražinti iniciatoriams tobulinti. Ir dar vienas. Rezervinis šeštas, savaitės prasidedančios kovo 18 dienas, Seimo posėdžių darbotvarkės tvirtinimas. Prašom, gerbiamas Jurgi, jūsų tribūna. Gerbiami kolegos, kitos savaitės darbotvarkės kol kas ne per didžiausios trukmės. Įrašyti projektai, kuriuos galim pateikti šiam momentui į antradienį, kad nebūtų visai nuobodu įrašyti, sakykim, alkoholio kontrolės keli projektai. Tai dėl vyriausybės pusvalandžio, aš manau, visi sutiksit, kad švietimo ministras čia labiausiai yra tinkamas būti tribūnoje. Matėm ir šiandien jam daugiausiai klausimų, tai taip ir bus išspręsta.
Ta proga į darbo tvarkį rašom ir keletą švietimo įstatymo pataisų projektų, na, atmintinų dienų pakeitimo projektai ir ketvirtadienį daugiausiai priėmimai, tai tie projektai, kuriuos antradienį matėm svarstymo stadijoje, aš jų nevardinsiu. Na, o po pietų beveik vien opozicijos atstovų projektai, nes čia įrašomi Seimo narių projektai pagal jų registracijos eilę, daug elektros, energetikos įstatymo pataisų ir kiti, taip kad Remigijų Žemaitaičių aš galėčiau parodyti, kaip mes mylim opoziciją, kai tiek daug projektų įrašom, kai anoj kadencijoje įrašydavo vieną, geriausiu atveju du, ir sakydavo, kad tas klausimas pagal statuto reikalavimus išspręstas. Taip, jūs noriu paklausti, Valdemaras Valkiūnas, prašau. Ačiū, pirmininkaitis Jonai Jarutį. Gerbiamas pranešėjau, kodėl jūs visą laiką einat pranešti, ar jūs bijote paleisti valdžios vadžių, ar nėra kam? Tai aš neturiu kažkokių vadžių ir vykdau Seimo pirmininkės pavedimą, gavęs atsakomybę toj srity, tai viskas čia yra labai tvarkoj, nesąlygota, jokių baimių, patikėkit. Ačiū, atsakėt į klausimus. Galim pritarti kitos savaitės darbo tvarkį bendrų starimų? Galim, ačiū, pritarta. Taigi, skelbiu 2024. Ai, nu gerai, registruojamės. Svarbus momentas, registruojamės. Audriu, net suskupk registruotis. Taigi, užsiregistravo 54, taigi skelbiu 2024 metų kovo 14 dienos vakarinį posėdį baigtų. Gero vakaro ir gero savaitgalio.